OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ta proga, kad jau šiek tiek ir pasikalbėjom, galim pradėti filmuoti, tai sveiki įsijungę dar vieną podcasto epizodą. Aš Lukas Gintautas, Tadas Alaveičikas, Arūnas Klimavičius ir šiandien mūsų studijoje svečias, Lietuvos futbolo federacijos prezidentas Edgaras Stankevičius, mūsų kaimynas, galima sakyti, studijos. Tai sveiki, vyrukai. Sveiki. Aš kaip norėjau sakyti pradžiui, kad jeigu su kosim, būtum atėjęs pirmas žmogus ever studijos su kosim. Bet kitas dalykas, ką pirmas, tai pirmas, kuris pestutė atėjo pas mūsų svečius. Nes jie kelis yra atskrydęs lėktuvų, yra vienas svečias viešojo transporto atvažiavęs, tikrai daug kas sumažina, tai gal su dviračiu dar niekas nėra tvarė, bet pestutė irgi niekas nebuvo dar atėjęs. Tai... Ne, dėl lokacijos parinkimo į dalyvę, ta super, taip ir toliau. Čia Rūnas irgi sakė, labai gerai, sako, kokių reikalų kažko man čia... Išorė gal ir nekokia, bet vidus visai nieko. Aš norėjau sakyti, tokį namą su kostymais nesnyna. Ir prieimas prie to. Bet šiaip kostiumas toks prilipęs, ar ne, ant kūno? Stengiuosi atsikratyti, kiek įmanoma, dabar noriu, nu, atsibodo, kiekvieną dieną valyklos, marškiniai, nu, jau riktuoji tą savo, irgi ciklą turi, kai sakau, kada važiuoji į valyklą, kada žmona paima, kada pats, nu, toks užknisantis dalykas, tai va tas labiausiai aišku, jeigu yra oficialūs susitikimai, jo, bet jeigu yra normaliai susitikimų diena, kur su žmonėmis susitikinėja ir ten nėra kažkokių merų ar kažkokių politinių atstovų, tai tada jau stengiasi kaip ir šiandien, toks pusiau laisvalaikis, pusiau normaliai. O čia pasikeitė labiau, kai pasikeitė pareigos iš generalinio ar tai aš visą laiką? Su to pačiu vadinimu. Jo, jau. Pastoviai, nu man kažkaip vis tiek, ar generalinis, ar prezidentas, tu esi reprezentatyvus ir tu turi atrodyti normaliai. Nu, okei, nenoriu kalbėti apie tam tikrus etikos dalykus, bet kai tu ten ateini, nežinau, su polo marškinėliais ar ten su kažkokia maikutė ar pastoji oficialiuose susitikimuose, nu man tai atrodo nesolidžiai vis tiek, jeigu kur važiuoja UEFA, FIFA, kiti kolegos iš kitų federacijų visi atrodo atitinkamai ir vat, futbolo šitoje vietoje turi tą savo statusą ar įvaizdį, tai noris ir Lietuvoje tą patį turėtų. Čia labai priklauso, jeigu ten esi koks startuperis, kūrybininkas ir eini ten, kad ir į banką kažkur tiesiog tu savęs, ką tu pozicionuoji, o kai čia tokia rinka, nu, tiesiog turi tai reprezentuoti, žinai, nu, paskaini ir ką reprezentuoja, va toks skirtumas. Labai logiška. Tai jo, šiandien pasikalbėsim apie federacijos veiklą, pasikalbėsim apie Lietuvos rinktinę, apie A lygą, turim ir patys paruošę klausimų ir mūsų Contribee sekėjai taip pat yra nemažai jų paserviravę, tai paliesim tikrai daug temų, tai turbūt nieko nelaukdami galim ir pradėti dar Tadas. Kažką. Aš tik užlysiu dar su kitais dalykais, primenu, nuo lapkričio mėnesio keliamės į podcasto YouTube, susistabdykit, pasubscribinkit ir tenais rasit visą turinį, turim jau pasidėlio gerą svečių sąrašą lapkričio. Tai startuosim grįžę savo kanalą stipriai, tai vien žodžiu, tai tenais irgi nepamirškit ir po to Podvynas ir Spotify'as. Tai. Bet lokacijos nekeisit. Tikiuosi ne, bet girdėjau, kad pardavė šitą pastatą, bent rūsį, tai gali po metų kokių ir tekt, tai žiūrėsim. Neturit laisvą. Mes irgi bandom parsiduoti. Ai, tai va, šiaip, tai gal, jau kad užsiminė, tai galim ir pradėti. Federacijos stadionas. Kokia situacija su jo pardavimu? Čia vienas iš klausimų būtume gal vėliau prie, bet jau kad užsiminėm. Ta pati parduodamas. Tai visi norintis prašom, ne, iš tikrųjų tai kalbamės tiek su Vilniaus Žalgirio atstovais, kalbėjomės ir su Riterio atstovu Janu prieš tai kelis sezonus dėl galimybės, turim dar keletą variantų ir tikiu, kad per porą mėnesių artimiausių pranešim šią žinią ir kaip mes toliau ką matom. Vėlgi, tai yra, esam politinė institucija, politinė organizacija, daug kas priklauso ir dėl to pačio Kauno, nes jeigu šitą visą kompleksą vadinkim parduodam ir įsikūrė ar akademija ar futbolo klubas, tai taip natūralu, kad kažkokį ofisą galime turėti ir manau, kad turėsim šitame pastate, bet visa kita tada planas yra kelti į Kauną. Kaune mes turime savo rinktinių bazę, rinktinių centrą, bet jis irgi jau yra pakankamai nudėvėtas, nutrenktas ir reikalauja atitinkamų investicijų. Tai kalbam su Kauno miesto meru apie galimą rekonstrukciją, kaip tai atrodytų, tai va dabar maketuojamės ir dėliojamės. Gali tekti ir tokį variantą turėti, jeigu parsiduodame LFF stadioną, kad turėsime laikinai nuomojamas patalpas Kaune.
O į Dariaus ir Grieno stadioną buvo tų minčių, ar ne, keltis jos yra likusios? Yra dar tų minčių, kalbam su potencialiai galbūt, laukiam, kas taps to operatoriu, turėjom tos pradinius pokalbius, apsižiūrėjom, apsivaikščiam tą stadioną vėlgi, tai yra cokolinis aukštas ir priešais iškils lengvosios atletikos manežas ir tą vaizdą nepagražins, tai va to aš nelabai noriu, tokios niurokos gaunasi tos oficinės patalpos, tai pažiūrėsim, bet laukiam, kada bus tas operatorius ir kad su juo būtų galima susitar susikalbėti, kokią kainą gal ta kaina bus neįdomi ir nepatraukli. Nes aš noriu klausyti, kurioje vietoje tenais tie tos servės gali būti. Tai ten greikų patalpose, kur buvo anksčiau ta vadinama administracija, sandėliavimo patalpos. Bet ne ten, kur vipo pastatas. Nuo halės pusės. Ne, iš tos kitos. Pusės, kur statomas maniežas LSU. Okei, aš visai galvau, kad ten pastate ten kažkur dar, ten viršui dar aukštai. Ten toks pusiau porusis, pusiau neporusis, kaip aš sakau. Okei, nežinau, aš kažkaip apie tą pastatą labiau galvau. Dar kalbant apie LFF stadioną, atsimenu, kai tik tai prasidėjo tos kalbos apie galimą jo pardavimą, buvo aiški mintis, kad jeigu parduosit, tai su tuo tikslu, kad ten turi likti futbolui, ar ne? Tai tas nesikeičia? Ne, nieks nesikeičia. Jeigu parduoti taip, kad tik parduoti, tai aš manau atsirastų norinčių. Čia tų gandų ir pasakų prisiklausai, kad jau parduotas, jau kotedžių kvartalas planuojamas ir taip toliau. Nu, aišku, vieta yra ideali ir aš manau, kad žmonės suprantantis visą verslą žiūri šitą vietą, kaip patrauklę investiciją į ateitį, bet šiandienai paskirtis to neleidžia ir tai yra rekreacinis sporto paskirties pastatas, kuris ir turi išlikti. Tai mum pardavimo atveju mes ir dėsimės į kontraktą, kad turi būti futbolas išlaikomas. Aš įsivaizduoju šiek tiek kortas, gal Vilniaus Žalgiris pamaišė šiemet nepatekęs vėl į grupės, ar ne, įsigijo akademiją jau visiškai, ar ne, pilnai. Taip, nu ten startuos nuo naujų metų, suprantu. Tai įsivaizduoju, ten būtų dar vienas žingsnis Vilniaus Žalgiriui arčiau to stadiono galbūt. Tai čia jeigu nėra kas lipsų, Vilma kalbam pastoju ir bendravom, tai jeigu praeitais metais patekus į grupės buvo planas nusipirkti akademiją, ką klubas ir padarė, tai sekantis žingsnis buvo, jeigu šiemet patenka į grupės, pirkti stadioną. Tai pradinė investicija galbūt klubas ir savų resursų turi, bet tada vėl atsiranda paskola iš banko, šiais laikais paskolas ganėtinai brangios ir prasideda tie visi tiek teisiniai, tiek finansiniai niuansai. Tas savivaldybės traukimo ten, suprantu, irgi yra noras, nes bent, nu, Jeep Arena, tai kiek milijoną, matro, metas savivaldybė. Čia jau atskiras topikas, kai sakau, realiai, jeigu būtų viskas tvarko ir tikrai rūpėtų futbolas ir būtų norima, tai aš tai savivaldos vietoj paimčiau, išpirkčiau ir duočiau arba Vilniaus regiono futbolo sąjungai administruoti, arba tam pačiam Žalgiriui ir viskas. Nu, tai yra logiškas, nes klubas ne visą laiką gali iš savęs išsilaikyti ir savęs nusipirkti tokio lygio infrastruktūrą. Jo, labai žinai, nekeltų net klausimą, jeigu nebūtų pavyzdžio to su krepšiniu. Taip, nu, taip. O tai su krepšiniu kaip? Tai nupirko, tai išpirko, visiškai nupirko. Nesgi buvo atidarė, jie antstoliai, man atrodo, ne, pataisys kažkas, bet jie jau nei rytų nepriklausė vienu momentu. Buvo privatus verslas, privatus, vadinkim, dalininkai, savininkai tos arenos ir savivalda išpirko. Išpirko, bet man atrodo, ten ar Lema ar visus du, nes jinai ten du kažkiek kainavo. Tai taip. Vos ne, kiek pamenu vos ne, kad nupirko realiai ir atidavė ir dabar iš esmės savivaldybė plus ten rytas valdo. Tai vėl logiškai taip žiūrė. Žiūrint Vilniaus Žalgiris su Žalgiriečio akademija, jeigu įsikurtų, tai čia būtų tas idealiausias pavyzdys, kur tiek klubas, tiek akademija perdarom pastatą, vadinkim, klases į kurį, kad vaikai turėtų, kur gal net ir gyvenamasis patalpas padarė ir taip toliau, ir turi tokį, kai aš sakau, treniruočių kompleksą, puikiai tinkantį. Ir turi 400 vaikų, iš kurių gal vienas gaus šansą Žalgirį. Bet šiaip esam kalbėję ne, ir pas save podcast'e apie tuos tokius va kaip centrus, kuriuose seniau, ar ne, tie internatai vadinami, kur gyvena, mokosi, treniruojasi, ten kelios treniruotės per dieną vaikam, tai čia turbūt būtų nu toks labai geras žingsnis. Tai mūsų ir techninis direktorius šiandienai sako, reikia 4 regioninių centrų arba bent jau 3 didžiosios Lietuvos miestuose arba dar dajungiant Panevėžį arba Šiaulius ir kad atsirastų tie regioniniai centrai. Tai kažkada manau, kad gal dėl to ir daisime. Dabar planas yra susitvarkyti į Kauną, ten tikrai atsinaujinti, atsišviežinti savo visą infrastruktūrą ir tada galim galvoti apie bent jau pradiniam etape vieną regioninį centrą. Buvo Arūnai tavo laikais kažkas Panevėžį panašaus? Tai buvo, buvo internetas. Tai internetas šiandien anksčiau buvo, bet ekranas darydavo kitaip, išnumodavo būtų su apgyvendinimo po 4-5, ką, nu, ir dar, Kauno Žalgiris kažką, ai, ne,
Klidau, aš siūliau tik tai. Suvežė ir paėmė būtą trijų kambarių, keturis apgyvendinai, po pusę metų, kas netiko naują atvežė ir taip sakė. Stumbras Portugalas, man atrodo, taip. Darba ten bar. 12 Portugalų, trijų kambarių. Mes kalbam apie tai, kad yra poreikis turėti kokią 60 kambarių dviviečių, kad vaikus galėtume apgyvendinti, tiek tas pats Bivonas, ko neveikiantis, Hegelmanai, tas pats Žalgiris, taigi namuotusi. Žaidėjus dabar ieškosi bendrabučiuose, aplink esančiuose butuose ir taip toliau, tai visiems būtų patogu. Jau nekalbu apie tai, kada yra poreikis mūsų jaunimo rinktinės, kada stovyklauja treniruočių centre. Tai vat, kalbam su savivalda, kaip išplėsti tą visą kompleksą, nes nėra taip paprasta, nes ten yra paveldo saugoma teritorija ir tu ten nieko negali daryti, kas liečia tas visas tris aikštės ir taip toliau. Okay. Tai vienu žodžiu, dėl FF stadiono greitų metų kažkokių žinių bus. Labai tikiuosi, kad iki naujų metų turėsim tam tikrą interesą ir galėsim pranešti, kas ateitų, kas įsigytų ir kokią veiklą vykdytų. Čia okay. priklauso, ar įtiri liks lygo ar neliks? Ne, bet tai yra, vadinkim, įmonė arba žmogus iš Vilniaus regiono, kuris su futbolu yra susijęs ir investuoja. Tai, tai labai svarbu tas. Ok. Nuolat apstavys. Transinvest? Jie savo darosi, ir jie Vilniaus rajonas. Jau danga ten patiesta net. Gal centrė nori. Paskyriam dangą, jo, dabar jau danga jau baigia makloti ir tada kitais metais jau laukiam to, vadinkim, stadioną. Vėl bet jie suprantu, tą dangą pasitėsi, turbūt pasidarys laikiną sprendimą, ten grinai treniruotėm turbūt, kad kitais taip, metais. Galėtų vykdyti treniruočių procesą, bet tą lygos ten kitais metais, tai jie nežais. O yra žinių gal, kurie masto? Ar nu, tai logiškai LFF variantas arba tas pats Visaginas. Ne Visaginas, o Širvintas. Nu ir Visaginas irgi galėtų būti kaip opcija. Nu, taip, jeigu Švabovičius įsileistų. Bet aš kažkada žiūrėjau, kiek iš Visagino, kur važiuot, atsimenu. Tai, na, kaip tik man atrodo patau. Bet stadionas dar jie planuoja ten atsirekonstruoti rūbinėse taip toliau, tai šiandienai pilnai lygos reikalavimą atitinkantis, šalia yra treniruočių aikštė, tai viskas ten yra labai gerai. Nes po to žvaigždžių dienos, kur darė pirmos lygos, aš įsijungiau, nes kažkaip mano klientas mes irgi Visagine buvo ir įsijungiau, kiek kur važiuot atstumą, tai į Klaipėdą, į ten, jėsus, jo, aš iš Kauno irgi važiavau normaliai. Penkis, Kaunas, ten 3,5, dabar esame, wow, aš ten apšalęs buvau, realiai nėra nieko patogaus greit nuvažiuot. Nu, Vilnius, bet nėra požiūris teisingas, tikrai patinka futbolas, ta pati Baltijos futbolo akademija savo padalinį ten filialą įkūrė, tai tikrai sveikintinas požiūris, mato tą poreikį ir investuoja į futbolą, tai va tas džiugina. O palauk, koks dabar stadionas irgi atnaujintas Vingio parke, ne? Taip, policijos. Teko lankytis kartu su generaliniu komisaru. Kalnų parke. Kalnų parke. Tai ten irgi viena iš opcijų galės būti tą lygą žaidžiama. Tai manau ir kalbas, Vilniaus Žalgiris Ryteriai ir visi kiti Vilniaus klubai. Su Bilma Kliuvo sakė, kad toks gal techninės patalpos, kiek mažokos ten. Rūbinės šiek tiek mažos, palyginus lokacija graži, tikrai viskas idealiai ir A lygos kontekste, pirmos lygos kontekste tikrai tinkamas stadionas ir, tarkim, iš filmavimo pusės tai būtų vaizdas, nu, ganėtinai patrauklus. Ir šiaip būtų įdomiau nei vis LFF stadione, jeigu Riteriai lieka, įsivaizduok, trys komandos tam pačiam stadione. Čia baisu būtų, aš šito net nenorėčiau pagalvoti, aš net trys komandos tam pačiam stadione, tai ir tam pačiam mieste regione irgi tada jau atsiranda ir lygos klausimas, tai yra niuansų, kurie gali būti greitų metų išaiškė. Nes, nu, jo, tam regione tai dar rajone, kaip yra. Nu, aš manau, kad labai Vilniaus rajonui reikėjo to tokio komandos ir kažko, nes matau savivaldybės ten interesas irgi ten. Sėku mera savivaldybės dabar rajono, tai jis ten labai mačiau dabar. 100 000 atsiekėjo labai lengva ranka premija, tai šiaip suprantu, tai, kad ten remimas. Gal negražu, bet pagirimai merui tikrai Robertas daro gerą darbą, kažkaip irgi su jo aura atmosfera, ganėtinai jaunas, tai jau nežinau, 10 susitikimų su jo turėjo, esam bendravę dėl futbolo, tai nusiteikęs ryštingai. Rado sprendimą taryboje, Transinvestui 100 000, kaip pradžia, tikrai, manau, kitais metais paskirs finansavimą ir ten vienas iš tų potencialiai didžiausių regionų, kuris gali turėti gerą futbolo infrastruktūrą, nes kalbėjom apie tai, kad yra Nemenčinės akademija, sporto centras, kad ten atnaujinti ir padaryti normalų kompleksą treniruočių, tai meras tikrai galvoja apie tai, tai o tas yra sveikinti. Okay, galim pereiti jau irgi kažkiek susijom su Kaunu, Lietuvos rinktinė turi naujus namus, Dariaus ir Girėno stadionas, tai nežinau, papasakokit apie tą persikėlimą rinktinės rungtynių, įsivaizduoju čia vis tiek ir organizacijos prasme buvo lengviau dirbti, kai viskas ar ne vietoj Vilniui ir federacija vietoj, tai dabar turbūt iš šitos pusės irgi tų iššūkių kyla nemažai, bet matom ir tribūnos pilnesnės ir rezultatai galų gale geresni, tai koks visas tas bendras fonas?
Fonas tikrai geras ir pozityvus, vėl nu, pagaliau turime stadioną, į kurį negėda pakviesti tiek sirgalius, negėda prieš užsienio svečius, negėda prieš delegatus ir taip toliau, ir tu gali pristatyti tą Lietuvą visai kitaip, aišku, tada visi automatiškai kelia klausimą, o tai kodėl nesostinė tas stadionas, nu ir tada pradedi vėl pasakoti tą visą storytellingą apie 30 metų greunamą statomą stadioną ir taip toliau, nu kad ir dabar paskutinis pavyzdys Vengrijos federacijos prezidentas, labai įtakingas, turtingas žmogus, sako, private jet atskrido viską į Kauną, kodėl sako, mes ne Vilniuje žaidžiam, jeigu čia jūsų antras miestas, o sostinė neturi, nu visiems natūraliai kyla klausimų, taip tikiuosi 3-4 metai ir Vilnius turės tą nacionalinį stadioną ir tada jau galėsim rinktis kur žaisti prieš kokį varžovą tarp Vilniaus ir Kauno, bet šiandienai viską dislokuojam ir koncentruojamės į Kauną ir manau, kad tai yra patogus sprendimas, aišku, nedėkingi mūsų rungtynių laikai, va tas labiausiai, aš sakau, dirgina visus turbūt. Tai va čia irgi jo, turim daug klausimų dėl šito, dėl tų laikų. Bet visumoj suvažiuoti iš visos Lietuvos, iš aplinkinių miestelių, rajonų tikrai yra patogu ir ten tik vienintelis minusas, taip jeigu žiūrėtas parkingas ir išvažiavimas po tų vadinkim rungtynių, bet... Ten net po lygos yra reikalų išvažiuoti, aš buvau, kai žaidė su Kauno Žalgiriu, tai ten... Man iš tikrųjų gaila žmonių, kurie gyvena ten netoli ir kada vyksta renginiai. Nes ten gaila tų žmonių, kurie turi sekti ir kada gali įvažiuoti, kada gali išvažiuoti. Bet šiaip jausmas geras, kolektyvas patenkintas, nu pagaliau vėl. Tu suki galvą dėl tau malonių dalykų, kaip juos įspręsti, negu kad skaičiuodavai čia, ar užgėsim, neužgėsim su šviestuvais, ar švieslentė užsikurs ir taip toliau. Ar generatorius gerai veiks. Atrodo jokingai, bet nu taip ir buvo. Aš atsimenu kažkurias rungtynės, kai čia pradėjo bliksėti ir trumpintai, skaičiau jau nebe švieslentės rezultato, kiek lempas. O žiūrėk, jau dvi nukrito, dar nedega tas. Nu, tai čia kai Žalgiris su Malmė žaidė. Ar kažkas neįlūšė tribūną, kas irgi yra buvę. Buvo tai... yra. Paskui atsimenu, kai Haris pažįstamas bendras koja sulindo čia per šmaltą žaidė, man atrodo. Tai yra absurdas ir vėl tada tu kalbi ir bandai ieškoti kažkokių kontraargumentų tiem užsienio svečiams, užsienio delegacijams, bet nu, jų tiesiog nėra. Ir ten vartais atsiprašant, jo, kaip čia pas mus viskas gerai, čia mes laikinas sprendimas ir taip toliau. Aš atsimenu, dabartinė UEFA prezidentas buvo dar tuo metu Slovenijos federacijos prezidentas ir mes žaidėm su Slovenais kaip tik tautų lygą. Ir jo čia buvo paskutinės rungtynės kaip federacijos prezidentas. Ir tada jis patapo UEFA's prezident. Ir jisai sako, nu jo, aš atsimenu tą jūsų treniruočių lauką, nu ten stadionas lyjo, ten VIP alė, jisai sėdė ir taip toliau ant jo lyjo ir taip toliau. Nu tai nemalonu. Tai aš atsimenu, nu vis laik būdu atvažiuodo ten tos bi komandos būdavo nuo to. Nu mes turim žaist futbolą, bet kokiam sąlygom čia, nu vos ne taip pagarbiai. Ir ant kiek buvo iškart pasikeitimas kaip pirmas intervas su Islandais, kai žaidėm. Ir Lukas asimdori čia, tai įmetė, kiek sako, pasikeitė nuo, nu kažkaip sužaisim iki wow, kaip smagu ir norėtume ir mes Islandijų tokį turėti, žinai. Ne, tai dabar ankiek, tikrai... Toks interviu skirtumas, žinai, nuo taip. Raudonavimo iki kad, o, pagaliau galim. Taip, galvoju, kada užpraeitais gal metais teko derintis bendrauti su Amerikos federacija dėl draugiškų rungtynių. Nu ir prieš kalėdinės buvo tas laikotarpis, jau čia derinu, davėm jau su to direktoriumi iki sąlygų, kas kiek ko moka, kiek kas kainuos, kiek jų čia atskris. Po to sako, galite atsiųsti stadioną, kuriame nažaisim. Nu ir nuo to prasidėjo. Kas to gal baigęs labiau? Gavo, nes sako, aš googlinu ir taip nesuprantu, kur mes čia žaisim. Ir tas opcijas tokias metas, sakau, va šitam. Suveda nacionalinis išmeta šeškinės astrojas. Jo, tai jisai man ir atsidė tos grįvėsi, sako, čia jūsų kaip čia senas buvęs, ar kai ne, sako, čia ne čia, mes va čia žaisim. Vizulkės tik metam, vizulkės neblogas. Kažkada, tai va dabar grįžtam prie tų pokalbių, kad galbūt kažkada su jais pasiorganizuoja draugiškas rungtynės, nes nereikės. Šiaip stafų turėtų būti biški iššūkis... žingsnių prasme, kur LFF ten pavaikščiot tu visą tai vieną kampą ir kur ten turbūt jau paspirtukų reikia, jeigu iki vieno galo. Gerai, mūsų su žingsnių supraeis, viskas tik į naudą. Susimink, kai su festivaliu būdo ten per dieną 2 kilų nueini, nes festivalio teritorija šiek tiek didesnė ten, sakykime, bet čia dar jeigu laikti. Kai tik tokios problemos Lietuvos futbole būtų. Ne, užjaučiu kolektyvas šiek tiek yra reikalų. O šiaip ten, nežinau, Lukas, apie tos infrastruktūros klausimus. Klausimą turbūt klaus, bet šiaip bendrai va, dabar nemažai stadionų renovuojas, tvarkos, tas pats va, Transinvestas statosi ir ten dažnai kas man užkliūna, ten patų renovacijų pusė sustogų, pusė nesustogų. Kaip, ta prasme, ar šie architektai... Hegel manau irgi, ar ne? Jo, Hegel manau irgi, ten, tam... tik 500 vietų ir dar ten iš vis ta kryptis labai įdomu. Bet nežinau, ar čia tas stogas dafiga kainuoja, ar architektai, kurio daro, jiem atrodo, kad nu, čia kiek yra to stogo užteks, Bet nu kaip yra, ta prasme, šitą vietą? Pinininis klausimas, samata.
Nu, mes irgi kad dabar tvarkėmės akademiją, jaunimo treniruočių centrą Kaune tribūnas, kad neįlūštų irgi žmonės ir taip toliau. Buvo pasvarstymas daryti dengtas tribūnas, bent jau pakeltas stogą ir taip toliau. Nu, tai ten paskaičiavo virš milijonų eurų pakelimas vien mūsų akademijos to, vadinkim, kad stogelio būtų ta tribūna. Tai stadionas irgi, kai skaičiuoja tas pats Kauno rajonas, dabar Raudondvario, tai Hegelmano minimas atvejis, kur planuoja, kad Hegelmanas ten žaistų rungtynės, tai irgi samata yra nemaža, bet jeigu pilnai apsidengti, tai yra dideli labai kaštai. Tas pats Transinvestas irgi maketavas iš pradžių, kad pilnai turės, po to prieina racionalaus sprendimo, kad bent jau pagrindinė tribūna turėt dengtą, o šalia turėt ne. Mūsų klimatinė oro sąlygom tai yra blogis, bet tada jau tada tu renkiesi tokį variantą, kad turėt bent jau tokį stadioną, negu neturėti jokį. Nu taip, bet žinant, kad turbūt tarkim tokį Kėdainių dabar čia renovavo, o kas čia dar renovavos iš tokių pagrindinės lygose, kas lošė, tai nu, čia ta investicija, kur dabar kita renovacija bus po 40 metų turbūt. Jo, tai čia kitas klausimas, kas kiek metų Lietuva stato arba Lietuvos miestas stato stadionus su sportui tinkama infrastruktūra. Nu, tai stadiono nesugebam per 30 metų pasistatyti. Tai. Nes čia toks, nu, suprantu, jo dabar darai ten plus 2 milijonai, ne, kaip pavyzdys, ar milijonas, kas aišku, tokiam savivaldybės biudžetui ten tą stadioną remontą yra kosminiai pinigai, bet kai tu suvoki, kad, nu, nieks greit nieko nedarys vėl naujai, tai tada, nu, turi svarstyti čia, kaip ir kai Žalgirio arena statė irgi 10, užteks 8, gal, bet kai supranti, kad nieks nestatys tos arenos dar ir nedidins 30 metų. Bet tada iš to vietoj, kas irgi iš federacijos pusės yra kalbama su miestais, kad tada sakom, žiūrėkit, ten 2-3 milijonai yra skirtumas, galbūt pavyzdys tos stogo, ten tos armatūros vadinamos. Ir taip toliau, tai tada sakom, tos bent jau 2-3 milijonus, jeigu dabar sakot, ne, investuokit bent jau į dengtą maniežą, kur mum irgi vaikams, va, tas yra poreikis, o tada jau stogas paraleliai kažkada už 4-5 metų bus finansų atsiras galimybės. Nes jau turint stadioną, turint pripučiamą maniežą, šalia pakelti tą, vadinkim, stogą ir apdengti tas vietas, manau, kad yra suplanuojami dalykai. Bet bent jau pradiniame etape mums reikia tos būtinosios kietosios infrastruktūros, kurią galėtume naudotis. O šiaip statant tenais kreipęs kažkiek, nežinau, miestai ar ten statytojai jūs... Kreipiasi, bendrauja, mes tikrai pastoviai mūsų licenzijavimo skyrius, atitinkamai lygų vadovai jungiasi tą dialogą, vat vėl teko 20 kelis miestus pravažiuoti, susitikti su merais ir merėmis, pasišnekėti, tai ir akcentuoju, visą laiką nepadarykit klaidų, ar tai būtų salės statomas, kada neišneša salės futbolui tinkami matmenis, kaip kad padaryta buvo berods Druskininkai, jeigu neklystų ir taip toliau, kur tai net ir, pritrūksta. Net ir Kauno sporto haliai, pavyzdžiui, filmavimo prasme, nu, tai. Ten yra nepagalvota apie tai, kur turėtų stovėti kameros ir panašiai. Tai vat, nu, tikrai ne visur tarėsi architektai. Pavyzdžiui, Akmenė irgi atidarėm kompleksą, tikrai idealus, fainas, su šalia baseinais, nu, to, ko reikia tokiam kraštui ir taip toliau, tai, bet irgi krepšiai nuleidžiami, bet nepilnai buvo pakeliami salės futbolas, nu, ten negali, tai tada, okei, okay, įsijungiam, kad mes darėm finalinį ketvirtą, yra super taurė vadinama, tai teko šiek tiek konstrukciją pakeisti, kad galėtų vykti ten salės futbolas. Tai tu tokių dalykų važiuodamas ir akcentuoji, kad kad jeigu darysit maniežą, jeigu darysit stadioną, tribūnas ir taip toliau, konsultuokitės ir mes nu, nieko neprašom papildomai, mes suteikiam, padedam ir taip toliau. O jau tokius didesnius, kaip pradėti dėlioti projektus, tai jau tada automatiškai pateikia ir UEFA pavyzdžius ir visus kitus dalykus. Nes ten dabar girdėjau, kur Kalnų parke tą stadioną renovavo, kad pirminė mintis net buvo nepadaryti laistymo. Tai ta prasme, kad jau norėjo daryti be laistymo. Ne, policija šitoje vietoje šaunoliai tikrai kreipėsi dėl to pačio laistymo, dėl tribūnų, tablo, kokia turėtų būti, koks turėtų būti apšvietimas, kad galėtų atitinkamo rango rungtynės vykti pas mus. Smagu, iš tikrųjų, vat matosi tas toks geras, pozityvi banga ateina vien dėl to, kad miestų merai, merė supranta poreikį infrastruktūros futbolo. Kažkada taip, mes pasistatėm puikias arenas, puikias sales ir jas išnaudojom salės futbolui, visokio masinio festivaliam žiemos metu ir taip toliau, bet dabar ateina laikas, kada tikiu, kad miestai pradės investuoti į maniežus ir taip toliau. Nu čia infrastruktūra pajudino. Arūnas. Nes mums čia dar ne, ten panevežiai iš tikrųjų atskira diskusija dėl tų, kas vyksta ten prie mokyklų, tose gimnazijose, nes nu, ten aš irgi gėda žiūrėti. Jau, kad, kaip merai pateikia, pavyzdžiui, nu, va, tavo visą, ar nu, kai kur va, tu klausai ir supranti, kad kai kur yra ir vaidomu, ar ten, sakykime, panevežiai nepasakoja, kaip sakyt, pasako, kad viskas gerai. Tarp kitko kreipiasi panevežys į mus iš savivaldybės atstovai dėl dangos skirimo, ar yra galimybė čia ir dabar gauti dangą iš federacijos. Galėjo pasimgi čia no. Liepos mėnesį gulėjo. Jokas, jokais, mes tik visiem siūlėm, visi kam reikėjo pasiemė. Kur neiškeliavo finalę, ar išsidalino kažkaip? Vilnius pasiemė, tada pasiemė
Kauno Žalgiris iš Kauno pasiėmė mažesni miesteliai, nu tikrai iškeliavo. Plungė tą pati pasiėmė, nu kad įsidalino tikrai normaliai. Aš dabar šitą pišorą prisimėjau. Universitetas Vilniaus berods. Važiuojant pro Grigiškės, ten kur emsi degalinę berods po dešinę. Gulėjo ilgą laiką. Gulė dar ar nebėra. Kas ten dingo. Per projektas, ten ta prasme, bus kažkas? Ten projektas būtų labai geras, bet žmogus gal nepamatoja savo gal finansinių. Tai privatus šia kapitalas? Ne, tai yra Dainius Gudaitis ateitis. Jis turi su savivaldybe sutartį ir yra įsipareigojęs įrengti stadioną ten. Vieta įdelika, aš sakau, tikrai, manau, mašinom kamulis. Su važiuotų ir taip toliau žmonių ir taip kaip akademijos, tarkim, turėti tokį padalinį headquarterį, tai manau, kad tinkama lokacija ir buvo užmais jo vėlgi viską daro privačiom lėšom, tai buvo užmais praeitais metais, buvo patvirtintas paskirimas, tos dangos, ta danga atkeliavo praeisiais metais spalio mėnesį, nu, bet nepavyko jam pasidaryti nei elastinio, nei pagrindų nieko ir buvo priimtas sprendimas ir ta danga perkeliavo į Transinvest. Nes Transinvestas atsisakė papildomą kiekį, nes išmatavimai buvo kiti ir ta danga jau atgulė. Nes mums irgi reikia užsidaryti visus savo projektus, nes negalim daryti tolimesnių, kada matom, kad metai laiko tas projektas nejuda. Tai o jeigu ateis galimybės ir pasidarys tą pagrindą, tai dangą mes paskirsim. O šiaip iš dar tos infrastruktūros su Vilnium kažkiek palaikot ryšį, kokia ten dabar situacija su stadionu? Tai mes bendraujam su Deiviu, bendraujam su savo klubais, savo su savivalda, tai kol kas taip sunku, kai sekasi. Vis dar net pasikeitus, nes ten vienam interviu buvo atminėjęs. 2-3 kartus prašiausi, kad priimtų pokalbį, kol kas meras dėl užimtos darbotvarkės nesurado laiko. Žalgirio rungtynės irgi neužsuka jau. Kai su kitais susitinki, nežinau, 3-4 kartus tas pas Vilniaus rajonas, Kauno meras, Klaipėda jau teko 3 kartus susitikti su meru, nu, dėja Vilniui gal nereikia, nežinau, nors tų klausimų, tai mes turim ne vieną ir ne du, yra naujosios Vilniaus projektas, stadionas, federacijos, klubų finansavimas ir taip toliau. Ir o dar klausimų. Yra ten tas projektas gyvas Vilniaus rajonas, ten, kiek žinau, tu straipsnių ten nuo senų laikų. Vilniaus? Jo, ten nu, jis, daug metų jau. Tai yra politinė institucija, kai aš sakau, yra kartu su Vilniaus savivaldybė įkurta po 50% esam dalininkai federacija ir taip ir Vilniaus savivaldybė yra 7 valdybos nariai, iš kurių šiandienai nei vienas nėra susijęs su federacija. Ir nu, mes neturime, vadinkim, jokios ten įtakos, nors buvo praeitais, užpraeitais metais kalbėta, buvo siūlytos vizualizacijos, kaip mes matytume tą projektą, buvo netgi, mes buvom pateikę netgi finansavimą, kad fondas ateina, sutinka investuoti ir leiski daryti, bet dėja nepavyko susikalbėti, kad ateitų iš Vilniaus, mes sakom, iš Vilniaus mums nieko nereikia, tik tiesiog padarom šitą projektą, kas priklauso iš savivaldos, ten komunikacijos, privažiavimas ir taip toliau, tau užtikrinkit visą kitą, mes darom savo futbolo namus ir va čia bus mūsų pagrindinis headquarteris, bet nepavyko. Tai bandom dabar susikalbėti su Kauno meru, kad pasidaryt. Nu ten, jo, nėra lengva. Šiaip vat bendrai kalbant apie tos politikus, kiek ir pačiam tekė bendrauti, ten klausyt labai lengva jų. Tai vat po tų, tarkim, vizitų, kas buvo visi ten apsikalbat, kas ką mato, kas ką norėtų tobulinti ir panašiai. Kažkokių realių būna, kad sudėliot, kad, nu, kaip sakyt, kad išvažiuoja ir grįžti, supranti, kad ne tik tavo užpylė medumą ausis, bet ir matai, kad grįžti ir jau kažkokie žingsniai ten. Kartais išvažiuoju ir galvoju. Ko mes čia atvažiavom, nu, jeigu matai, kad nu, net nenori jokio sporto ir nu, nereikia, yra poreikis kitiem, kai aš sakau, kitoms veikloms vykdyti ir vis. Bet būna ir realių normalių. Sakau, Vilniaus rajonas, Kaunas, tas pats Klaipėdos naujas meras, irgi šnekam, kad atsirastų dengtas maniežas Klaipėdai. Netgi kalbam apie to, vadinkim, trečio, ketvirtos kategorijos stadiono atsiradimą, jeigu Vilnius ir Kaunas turėtų ir turės, tai tada, kad Klaipėdoje priešais ant palangos vadinamo to... Čia kur straipsnį neseniai rašė, apie 15 tūkstančių ten, kur rašė. Taip. Nu, tai iš tikrųjų matosi, kad iš verslo žmogus atėjęs turi ambicijų ir kalbamės dėl to, vat, minėm atveju, kad maniežas atsirastų Šiauliuose su Šiaulių meru irgi kalbėjom apie maniežą, tai manau, kad kitais metais dar nepradės, bet dar kitais prasidės. Kaunas irgi kitais metais pradeda leksuoti maniežo statybas. Tai vat, nu, juda, tas pats Panevėžys irgi kalbam apie to maniežo atsiradimą, kad pradėtų judėti Vilnius rajonas. O kaip ten tie mažesniai, nes šiandien, ką minėti, dideli jau tie miestų mūsų, bet ten, sakyp, ten Birštonai, ten Prienai, Kibartai. Visi su savo ten, problemu, nu, tai vat, teko, pavyzdžiui, pas Kaišiadorių merą irgi lankytis, kad sudarėm, pradedam mažai žingsnį. Nu, tai pradam mažiausiai investicijų reikalinga yra paplūdimio futbolo aikštelė įkurti. Tai gali būti kaip geras traukos centras tiek ten miestelėnams gyventojams ir taip toliau. Tai vat, nu, nuo tokių smulkių Birštonas tas pats gerai. Vienais metais stadionas sutvarkė, sekančiais metais aikštelė pasidarė, dabar ateina į lieką, tai kurtų normaliai veikianti futbolo centrą akademiją, kad klubas bent jau antros lygos pirmenybėse žaistų ar būtų sėkimybė. Tada kalbam su Birštonu apie tai, kad salės futbolo klubas.
klubas atsirastų. Nu, tai važiuoji ir kiekvieną kartą vis maketuoju pagal tą kraštą, į kurį tu važiuoji, kas jame yra ir taip toliau. Pavyzdys, Utenos irgi naujasis meras, šnekama apie tai, kad Utena, nu, toks kraštas aš giliai įsidikinęs, kad jie turėtų žaisti tą lygą. Ir turi potencialą, turi tikrai ir finansavimą neblogo galimybę gauti ir taip toliau. Tai, o dabar net antroji lygui komandos dabar nieko nėra. Nėra. Yra moterų, vadinkim, tik tai klubas dalyvaujantis lygui ir akademija. O būna, kur kažką apsišnekat ir jau siunti derint kažką toliau ir ten tyla jau, kur tai visko, konkrečiai. Nu, tai vėl politikai, visko būna. Aš noriu pravažiuoti kiek įmanoma visus, turiu savo tokį iššūkį įsikėlęs, kad aplankyti visus ir tada vėl, tada darai antrą raundą, jau sakai, kuriais to raundo nereikia, jau ten trečias ir ketvirtas susitikimas vyksta ir tada vėl, žinai, ką kalbėjai metų pradžioj, ką po metų, ar pasistumėjom kažkur į priekį ar ne. Kauno rajono meras irgi kalbėjomės apie tai, kad tokiai Raudondvaris baigėsi, kad dar yra galimybė prie VDU to Valdo Damkaus, o ten turėtų plotą ar galimybę pastatyti dengtą maniežą. Nu, tai vat, tu atsirenki tos tokius kertinius merus, su kuriais tikrai yra geras santykis ir matai, kad gali padaryti. Tai jos ein, Palangos meras irgi teko kalbėtis apie tai, kad maniežą nori Palangą daryti. Okay. O gerai, o ką Panevežys sakė, įdomu? Ne, nu vėl, Panevežio meras, nu, ten negali kažko blogo sakyti, tikrai jisai už tą sportą, bet infrastruktūra ten yra, nu, tragedija. Vėl turim iššūkių Panevežys kitais metais čempionų lygoje, ne? Atrankoje. Net nežaisė Panevežys. Nu, tai net ir šiemet. Sakė, buvo dabar, ar ne, važiavo žiūrėt, ką ten reiktų daryti. Ten daug ką reikėtų daryti. Nu, nu stadioną reikėtų. Čia apie stadioną. Realiai, sako, mes darom viską etapais. Dabar yra numatytas baseinas, po baseino krepšinio ten tas rūmų susitvarkymas, nu ir tada ateis eilė stadionai. Stadiono renovacija ar nauja? Renovacija. Ar renovacija. Bet renovacija, tik tą pastatą centrinį, kad ne, sutvarkyti ten patalpas, viską tai, panašiai. Tai. Nu, toks miestas kaip Panevėžys, aš manau, įgalus turėti normalaus lygio, A lygai ir tarptautiniams rungtynėms tinkamą stadioną. Dėl dirbtinių dar aš noriu paklausyti, kiek federacija, pavyzdžiui, per metus skiria dirbtinių ar kiek turi? Ar mes kiek esam pasitvirtinę 10 projektų, vadinkim, 10 dangų. Ne, bendrai buvo 3-4 metų programai. A, bet tu vėl, nu, dėlioji ir maketoji. Jeigu pavyzdys Vilniui, turėjom paskirti vieną per tą visą mano laikotarpį, jau gal 3 ar 4 stadionus Vilniui paskiriam. Nu, čia vėl ateina iniciatyva, matom, ta iniciatyva yra adekvati ir sakom, darom, nes reikia tos. O nėra tokio, sakykime, pojūčio, pavyzdžiui, važinėjant po tuos, kaip čia merus, ar kaip, kad tokio, nu, suprantam, kad ribotai ištekliai yra dirbtinių dangų. Taip, jeigu duosim, pastatysim, jeigu ne iš savų, tai mes tikrai nepirksim. Kaip, nu, kaip prijaukinti gal netapo miestai, kad į federaciją duos, mes padarysim, nu, aš, pavyzdžiui, Panevėžio, ta prasme, jei duos, mes padarysim, bet jeigu ne, tai mes lauksim, kol čia 26 metų gal patvirtins. Ne, tai buvo tokių pasiūlymų iš mažų miestelio, kur sako, mes padarysim, jeigu federacija duos, nu, tada sakau, žiūrėkit, nu, negalim, nes su visa pagarba jums, mum aktualiau bendrajam kontekste daryti Vilniui, Kaune ir kitose miestuose, kur yra jau tradicijos futbolo ir yra atitinkama klubinė struktūra, tai vėl atsižiūrėkit. Bet bando naudos. Bet bando. Šiauliai, sakau, irgi manau, kad išjudės tas pats Joniškis turi ambicijų, Kybartai, Kazlų Ruda. Nu, Kybartai jam pastrigo šio stadionas, aš ne dėl dangos, kaip supratau, kad neužteko pinigų dirbtiniai, tai užsėjo, užsėjimas nesigavo. Čia UEFA programos, teisingai? Taip, nu tai vėl, ką reiškia UEFA? Mes per UEFA gaunam finansavimą projektinį, taip, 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 taip. Bet tu jį gali naudoti, kaip pavyzdys, kitos federacijos, o dabar mane patvirtino į Hatriko komitetą UEFA, kuriame yra atsprendžiami visi tie projektai. Mes turim X pinigų sumą per ciklą ir tu tą pinigų sumą gali naudoti infrastruktūrą ir taip toliau. Nu ten gaunasi apie 4,5 milijoną per 4 metus. Infrastruktūrai grinai. Pačiam fonde UEFA ten. Mes nu, iš jo, pavyzdžiui, šiandienai finansuojamas jaunimo visą rinktinių pasiruošimą, tada esam per infrastruktūrą ir techninio departamento veiklą. Nu, padalini, ką tu perkai. Kitos federacijos jos tam pavyzdys iš to statosi savo ar ten atsinaujina headquarter. Mes irgi galim sakyti, žiūrėkit, mes šitų projektų nedarom, 4 metų ciklą nieko nedarom, kaip pavyzdys, neduodam jokių dangų ir sakom, o tos 4,5 milijono mes dedam į savo būsimo stadiono statybą ar ten futbolo namų. Nu, ir tada per 2 ciklus, arba tada pasiskolini už UEFA ar ten FIFA, nu, ir taip sudėlioja, kad pasistatyti. Nebus. Taip, nu, tai tu vat ir sveri, kur yra prioritetas ir kaip ką padėti. Tu supranti, kad šiandienai, kad ir tos 4,5 milijono investavęs, tu ten nieko nepasistysi per daug įdomaus ar kažką, tai dėl to reini per tą kitą pusę, kad padėti paskatinti statybas. O to paties maniežo, mes irgi sakom, žiūrėkit,
ok, buvo Vilnius, Kaunas, kur gavo dangas, ar ten Kauno rajonas, Klaipėda, bet jeigu atsiranda dar maniežai, tai mes nuo to prisidedam ir darom, nes mums reikia dabar žemos metu, kad turėtų vaikai kur žaisti. O tarkim, apie tos dengtus kalbant, šiai dienai Vilniuje yra, jei neklystu, sportima plus 2 ir tas ten mažesnis po Šilaičiuose, jo, tarkim, 3,5, Kaune vienas, ane, ir viskas čia pas mus, tai va, tarkim... Nu, Kaune irgi pusinis, pusantro, sakykime. Ten nėra pilno matmenutas? Lampėdžiuose Žalgirio ir pusantro, okay, mūsų supratau. Federacijos. Nu, gerai, tai tarkim, iš to, ką čia dabar pravažiavot su visom savivaldom, tai 2 metų eigoj, va, iš to, ką girdėjot ir, nu, ten vertinimą tai, kas kiek realiai šneka, kas ten daug maž ant akių, kiek, va, po 2 metų, suvedot, kad bus dengtų maniežų per visą Lietuvą. Jeigu dabar skaičiuom 6 sudėjus tos pusinius, tai kiek realu turi? Manau, kad Vilnius kokį vieną kitą pasidarys tikrai realu, manau. Žirmūnose ten dabar jau kyla. Miestui, tai sakyčiau, nu, 2 būtų programa. Kaunas tikrai vieną pasidarys ir kiti miestai Šiauliai planuoja 25-ais pradėti statytis. Bet Šiauliai vėl, nu, atskirkim vėl, kokius tu maniežus statai. Maniežas, jeigu pripučiamas, tai jo samata gali būti tarp 3-4 milijonų eurų, ten priklausomai vėl, kiek tu turėsi tribūnų vadinamų ir taip toliau, ką tu ten maketuoji, yra tavo žemė, ne tavo ir taip toliau. Šiaulių atveju, kaip pavyzdys, jau kalba apie tą maniežą tikrai dengtą, kad atitiktų lygos reikalavimus. Tas pats kaip ir Kaune. Nu, ten jau samotas prasideda nuo 20 ir viršų. Nu, jo, nes ten Šiauliuose ir regbių reikia. Nu, tai vėl, nes yra programa finansavimo multifunkciniam kompleksui, regbius per brūkšnelį futbolas ir Šiauliai per tą programą gauna 2 milijonus eurų. Nu, aš taip labiau bendraja prasme, kiek šiai bus dengtų per visą Lietuvą daugiau, kad galėtų. Bet kitur vėlgi, suprantu, nepajudėsia taip greitai. Su dabartinė valdžia, nu, kadangi jau jinai yra daugiau mažiau. Nueinant ir laukiamės tikrai tų Seimo rinkimų naujų ir kiti metai ir tada mintis bus tos, kad ateiti ir pasiūlyti, kad žiūrėkit, mes turim 10 futbolo apskričių, pasidarom programą, kad bent jau 10 maniežų padarom. Federacija deda tas pačias dangas, ar federacija prisideda dar kom gali, o tada pat miestą ir taip toliau eina. Nes čia yra ta mūsų paruošta finansavimo programa, kur kartu su klubais, nu ir vienas iš dedamųjų dalių yra būtent infrastruktūros gerinimas. Tai matai, Edgaras nepaminėjo Panevėžio, Panevėžys tikis kitais metais pradės statybos. Tai Edgaras netikit. jie rašė, tas atstovas spaudai rašė, kad 24-ais tikis pradėta, ne? Jie maketuojasi, dėliojasi, bet vėl klausimas, ar jie gaus finansavimą ar ne, gauna finansavimą pradės, bet šiandien irgi, žinom, nacionalinės sporto agentūros galimybės, kiek yra nebaigtų projektų, kurie laukia savo užbaigimo ir realiai naujiem projektam infrastruktūriniam, ten kažkokių labai didelių skaičių tikėtis neverta. Bet, pavyzdžiui, suprantu, paskyrė pinigus jau yra. Taip, bet ten dabar aš galvoju, ten 400 tūkstančių čia prieš... Tai čia nieko. Tris metus buvo geri pinigai dabar. Tarkim pavyzdys, nu, Kauno rajone irgi maketam, kur yra policijos mokymo centras, Mastaičiai berods ten skaitosi, kad turėti dengtą maniežą, bet vėl ten teisinę bazę, bet teisinę bazę, nu, kaip ir radom išėti su ministerijos švietimo mokslo sporto susikalbėjom, pakeitė visus ten tos direktyvas, kad viskas būtų gerai, bet neišnešė ten atitinkamas atstumas, nu, ir neleido daryti, vadinkim, bet būtų, pavyzdžiui, gavęs Kauno rajonas milijoną eurų šito projekto statybą. Šiauliai gavę 2, Kaunas gavę 2 milijonus, tas pats Panevėžys yra gavę atitinkamą pinigų sumą. Jeigu yra puslėtas dengtas, tai yra milijonas iš valstybės paleita mūsų patvirtintą programą, jeigu yra dengtas normalus, tai yra 2 milijonai. Aišku, kai tu samata yra 20, 25 ar ten 30 milijonų, tai 2 milijonai nu, yra maža dalis. Okay. Nu, bet vis tiek. Klaipėda tikiu, kad galit. Nu, turi tikrai finansinį pajėgumą. Bet ten sportas iš esmės ten. Tie patys Gargždai planuoja, turi tą už Gargždų ar prie Gargždų skaitosi tą savo kempingą, ne kempingą. Trijų aikščių ten kiek. Tai šiaip mums kontributoris vienas rašė apie Gargždų situaciją. Tai ten taip, jeigu žiūrint kaip tokio dydžio miesto, ten nepilnai 200 tūkstančių, tai ta situacija, kaip jie ten dar irgi nėra kad džiaugtus, bet finale, jeigu turbūt dėtum prie bet kurio kito miesto, tai tokio padydžio... Viskas tai ten yra gerai, kitas dalykas Klaipėdos rajonas. Potencialą tiek iš verslo pusės pramonės ir taip toliau turi. Tai nu, jie turi būti tiek lygoj, tiek ir infrastruktūrą turi turėti, nes nu, šalia Klaipėdos. Jau nekalbėjau tai, kad Klaipėda turi būti lyg. Na čia atskira tema. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ir turbūt pabaigiant apie infrastruktūros klausimus, galvojau ar čia ar prie lygos, bet turbūt, kad jau kalbam apie infrastruktūrą, A lygos sezono pradžios. Dar nepabaigėm šitą sezoną, dabar irgi vargstam su pabaigimu, nes jau ir pabaigos. Ir jau mačiau, kad persikelia į
paskutiniam turui. Nes paskutinis turas, kur žaidė, tai... Nežinau, kada išleisit filmuojimą antradienį, tai vakar pirmadienį buvo pokalbis su Telšių Martynu, nu, pas jos daug, daug, daug problemų ir man gaila žmogiškai Martyno, ten stengiasi viską, bet sako, nu, aš neprikelsiu to žolės, nu, ir vėl prašymas, kad leisti paskutinės namų sezono rungtynės sužaisti gimnazijoje, ten toj mokykloj, toj lauke. Nu, yra baisu. O dėl pradėjimo, tai jau su klubais buvo kalbėta, tai noras yra įtraukti į licenzijavimą tokį dalyką, kad turime sertifikuotus arba licenzijuotus stadionus, kurie yra tinkami šaltojo metų laikotarpį žaisti ir viskas. Taip, nesulysim vien tik tai sportimą ar į Marijampolę, bet turėti tas lokacijas ir tada klubai tegu sprendžia. Vėl blogiausia situacija šiandien yra Panevėžio, jeigu taip žiūrėti šaltojo metų laikotarpį, nes nu, jie neturės kur žaisti, o ten žaisti, kur močiutė šulinį semia ir taip toliau. Ir kur malūnas tas matosi. Ten tragedija. Mes sakome, čia darom produktą, remėjai turi ateiti, čia fainai. Ir taip toliau, ne, tai vat, ir yra noras, nu, tai paeinam dabar pagal visą eiliškumą, iš šiandienai Panevėžys problema, Šiauliuose jie nori žaisti treniruočių, bet ne dabartiniam, kur žaidė, o tam, vadinkim, pirmajam, tam aukščiau, kur esančiam. Nu, kur biškai pasitvarkė. Jo, ne? Nu tai matysim, kaip tas vaizdas atrodys ir tada, kas dar dėliojamės. Kaunas NFA ten tikrai nebuvo žaidžiama, vienas dalykas, nes... O kaip šiemet buvo? Šiemet vėl gavo išimti, ar ne? Jie gavo išimti, vienas dalykas, taip. Bet Kaune mes dabar turim, gerai, Dariaus Girienas, žiūrėsim, kaip žiemos metu, jeigu bus operatorius, šildys, nešildys, nes, nu, irgi rinktinė, kai žaidė, ta, nu, vėl lyga žaidžia, žinot, nu, ta danga, vadinkim, pelkė, ten buvo ir vartininkai skundės ir taip toliau. Tai kažkas, nu, bet čia, aišku, čia teisybės dėliai, tai irgi ir rinktinės štabų ir galima mest akmenį, nu, patys nesaugom iš tikrųjų. Žiūri video iš treniruočių, treniruotė vartininkų vyksta grinai toj vietoj, kur ir yra vartai. Nu, tai pasistatyk vartelių šone kažkur ten vartininkam padaryk tą treniruotę. Nu, tai čia... Taip, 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 bet vėl čia... Kol... Metu, ką jie darys, šildys, jo. Nešildys. Dabar ten, irgi klausimas... Užkonservavo, ne? Tos pačios super taurės lokacijos. Nu, aš, pavyzdžiui, asmeniškai norėčiau, kad vyktų Kaune vasario pabaiga ar kovo pradžia. Jeigu oras geras, aikštė normali, aš manau, kad prie dabartinių oro sąlygų visai būtų gal ir fun. Geriau negu lysti vidų. Čia nežinosiu, pernai snygo, užpernai saulė švietė plus 10 buvo, tai čia... Kaune VDU yra pakankamai geras kompleksas, kur šaltuoju metų laiku gali žaisti, Marijampolė, Lytus, viskas savaime įsisprendžia, Marijampolė žaidžia, Hegelmanas arba žaidžia Girienę Vadamku ir taip toliau, arba važiuoja į Marijampolę. Tada kur Telšiai gali važiuoti? Telšiai, jeigu lieka lygoje, tai blogai, važiuoja arba į Gargždus. Nes Gargždai gali žaisti ant tos dirbtinos savo aikštės. Arba Klaipėdoje dirbtinė. Klaipėda ta pati opcija. Tai vat sakau, yra šiandienai pagal dabartinę lentelę, tai yra Telšiai, Šiauliai ir Panevėžys. Tai čia, sakykim, toks kitų metų kaip ir taip. Sprendimas. O jeigu taip long run'e kaip šneka, ką klubai, nu, nesuprantu, tas išimčių jau turbūt dalinimas šiek tiek griežtės ir nu, kažkokių sprendimų reiks, neprivažinėsi į Gargždus ten kiekvienais metais ar kažkas dar kažkas. Nu, gerai. Čia susijęs su to, kad ir buvo šiemet daug labai kalbų, ar ten vienas kitas žiniasklaidos atstovas rašė, kad tą lygą planuojama dėka vienos ar kitos situacijos 12 klubų. Nu, negalvojam šiandien. Dienai nei šiais, nei kitais metais 12 klubų. Galvojam 12 klubų tada, kad neturėsim žiemai tinkamą infrastruktūrą. Ir tada galbūt jau perėsim prie normalaus tvarkarašio, kad žaisim kaip visa didžioji dalis Europos. 6-6 skilimas, ne? Nu, ar 6-6 skilimas, bet ir pradžia, kad prasidėsim pavyzdys rugpjūčio mėnesį čempionatą, tada žiemos... Bet ar realu mum turėt su realu, savo... Realu, nu tai dabar imkim taip matematiškai, kas, jeigu atsiranda maniežas Klaipėdoj, normalus tinkamas sąlyga, jeigu Šiauliai pasidaro, Kaunas. Panevėžys, nu, nepatrauks finansiškai vadinkim, tai atsiranda Kaunas. Tada mes turim Vilnius, Kaunas, Marijampolė, Klaipėdos regionas ir Šiauliai, tai su tais vat 5-6 maniežais mes esame įgalus žiemos metu žaisti tose maniežas. Nu, iš vienos, plus Kauno dar situacija. Iš vienos pusės būtų smagu tai, kad gegužė, kai turbūt baigtus gegužė birželį sezonas tuo metu, kad visos tos lemiamos kovos būtų patrauklių žiūrovo moro. Taip, gražus oras. Iš kitos pusės, nu, nes ir dabar va, žiūri, va, ten, Transinvestai šventė Panevėžį. Jis žiūri tos oro sąlygos, ten visi kiaurai permirkė. Ir klubam iš finansinės pusės, nu, tai irgi bendrauju su tais klubais, nu, iš finansinės pusės transferiai tikėtina, kad būtų didesni ir parsiduoti galimybę žaidėjus būtų geresnė negu yra šiandienai, kada langai netitinka ir taip toliau. Nu, yra ten tų pliusų, aišku, yra ir minusų savotiškų, tai, bet šiandienai negalvojam. Bet čia didžiulis pokytis būtų šiaip bendrai mūsų futbole. Bet čia turbūt kalbam apie 5 metus. Vėl tada su vienodinį jaunimas pas mus vaikai pradeda rūpiučio mėnesį žaisti. Nu, padarai viską
palei vieną sistemą ar kad visi vienodai, nes dabar. O kaip šitoje vietoje, kokia reakcija, manot, būtų klubų, kurie Europoje žaidžia, nes visą laikį buvo tas akcentuojama, kad mes pagaunam tai geresnę formą, mūsų privalumas. Tai čia vienas iš tų plusų minusų, vadinkim, kad tai, vat, ką ir sakai, kad mūsų, kai startuoja mūsų klubai Europoje, atrodo, mes turim kažkokį mini bent jau konkurencinį pranašumą prieš tos, kurie dar tik tai ruošiasi sezoną. Tai va, čia tas pagrindinis kozeris ir yra, apie kurį reikia galvoti, bet pradžiai turim turėti infrastruktūrą. Nu, bet pagal rezultatus nelabai jau ir to pranašumo. O jeigu taip žiūrėti, nu vėl, galiu, taip, ką mes maketuojamės, ką mes kalbamės, gali kažkas sutikti su mano nuomonė, gali nesutikti, nu, bet pavyzdys logiškai turėtų būti Vilniaus klubas, tada Vilniaus rajonas, nu, lygo, jeigu taip maketuoti, tada du klubai, tas pats Kaune, Kaunas, Kauno kažkoks rajono klubas, tai yra keturi klubai, tada mes turime Klaipėda, kuri, manau, tikrai turi būti, tie patys Gargždai, tada eina ką Šiauliai, Panevėžys, Marijampolė, Alytus, kur yra gilios tradicijos, Gargždus paminėjau, ko dar nepaminėjau, Utena, manau, kuri Tena. Tikrai turėtų būti tam lygo žemėlapį. Telšiai besiformuojantį, ten futbolas už krepšinį. Ir tada yra kokie. Vilniaus antro komandų. Vilniaus, nežinau, jau krepšinį tik dabar atsirado, aš manau, futbole dar yra anksti dvien. Ir tada kokios, va, 5-6 tokios kandidatės, stiprios, bet, kurios gali eiti į lygą. Ta prasme, sportinio principo Riteriai gerai konkuravo kažkaip, bet šiaip į long term, nu ką, per 20 metų ar sukūrė kažkokią fanų. Bet tai sostinė bent... visą laiką turėtų dvi komandos. Tai čia ir sakau, tada, vaikų yra sočiai. Tu stipri pirmoji lygoje, jo, čia patekti į lygą. Čia aš turiu iš futbolininkų, iš konkurencinės pusės, taip, bet iš esmės, nu, dabar Riteriai nu, išsikels iš tos pirmo, iš A lygos į pirmą, nu, ar taip iš ne, nu, bendruomenės pusės. Jonava, ta pat, nu, kersko, aplink Kauna irgi tada gali būti. Kedainiai Jonava. Nu, kažkas iš tų klubų gali būti. Tada tie patys Telšiai, Plungė, Mažeikiai, kur irgi potencialas, nu, yra. Ir tada tu sakai, tu turi 5-6 tokius klubus stiprius, kurie kibartai. Kibartai tie patys, jeigu, nu, vat, kurie atsiranda metą pinigus. Kaip aš jau vadavau apie kibartus kažką, visi čia sklando apie tą kilo help. Turi pas merą, ten kažko bet ne apie pačią sveikatą girdėjot kažką. Nieko per daug tikrai ne, negaliu. Nėra, ne? Nepakom, ne. Nes pagal tai, kaip jie antrą sezoną pusę pradėjo žaisti, jam pasistiprino, tai ten jie, kiek pirmoji pusė, 2 pergalės, antroji pusė dabar 10 pralaimėjo ir ten 2 lygiosios, tai ten turniniai dabar 5-6 atrodo. Aplamai, visos lygos šiandien yra įdomios ir dabar laukiam, kas išeis, kaip pateks, nes nuo to priklauso ir kitų metų, vadinkim, galutinis komandų skaičius, koks jisai bus, kas ateis, nes jeigu Riteriai krenta iš A lygos, automatiškai Riteriai B krenta iš pirmos lygos, tada vėl atsiranda daugiau vietų antrai lygai ateiti į pirmą lygą. Nu, tai vat, visi laukia tos sezono pabaigos, kad susidėlioti visus taškus. O, bet jeigu taip vat, apie tą infrastruktūrą, tai iš esmės čia, vat, ką kalbėjom, tai 5-6 metai turbūt tai. Ne, apie tą infrastruktūrą, 12 komandų ir panašiai, bet tarkim ne kito sezono dar 2-3 metus toks ir planas, kad tada vat, kokie Telšiai važiuoja Gargždus, nori, nenori. Kitaip, nu, turim dėti tą brūkšnį, kad ir kaip ir nenorėtume, suprantam vietinius fanus, kurie nori ateiti pažiūrėti, bet nu, nu, turim žengti ir tai paspausim tos politikus, miesto merus, kad greičiau galvo ir ne tik kalbėtų, bet ir darytų. Nes tokiam Telšiam turbūt nu, iššūkis būtų pasistatyti stadioniuką, kuriam galėtų dirbtinės dangos turėti ir dar tokį, sakykime. Ne, nu tai mes buvom, meras irgi naujas Telšiuose teko bendrauti nu, ir su to Martynu palaikom santykį, nu ir buvo vienas iš pirmųjų mano vizitų į Telšius, kalbėjomės apie tai, kaip padėti, nu ir sakom, gerai, darom ten treniruočių, yra stadionėlis, nu bet ten pasirodo ežiukai ar kažkas vėl, nu čia tos istorijos Lietuvoje, bet nu, ai, ne, bebrai, Vilniuje, nu jo, Vilniuje ežiukai, ten yra bebrai kažkokia yes. Užtvanka, kuri nu ten negalėjo taip paprastai perkelti ir trukdo padaryti pilnų matmenų aikštyną, ant kurio galėtume galvoti, pavyzdžiui, maniežo, nes va, to maniežo tam regione nėra ir nu, reikėtų akademijai žiemos metu sportuoti ir taip toliau, nes pati organizacija dirba tikrai neblogai. Ok, o dabar iš tų pačių standartų, ne, vat kalbam apie tos mokyklos stadionus, kad nu, yra kaip yra, bet nu, perkim prie natūralių vėjų, ką irgi šiemet daug kas ir šnekėjo ir apie tos Šiaulius ten ir Telšiai tie patys turi natūralią vėją, bet jie pirmas rungtynės sužaidė birželį, tuo tarpu Alytus balandžio 16 sužaidė natūralios vėjos. Tai vat kaip šitoj vietoj vat, tas standartas keistis, ar čia iš federacijos ta ranka turėtų griežtės neįt, kad nu, gana manipuliuoti ir gal pradėkit, nes ten balandį, kai siuntė, mačiau Šiaulių dangą, tai ten nu, toli gražu ten iki žaidimo buvo, bet kaip vat šitoj vietoj yra, ką klubai šneka, tai kaip jie sako, yra kaip yra? Panevežio, nu tai vat ta pati garsio Telšių, ne, situacija Martino, jie ten ir trešia, vežasi tos visus prižiūrėtojus juos ir taip toliau, nu bet ten yra giliau problema, ten yra galbūt blogai padaryta pamatai vadinami tai žoliai, tas visas dirvožėmis ir tada turėtum vos ne tą visą žolę nuimti laukui ir daryti normalius pagrindus,
privežti žemių tiek, kiek priklauso, kad nu, ta žolė atsigaut. Tai tų tokių problematinių mes daug turim, jie ten laisto, trešia, bet ta žolė nespėja. Viskas daug kas priklauso nuo oro sąlygų. Nu, tai vienam regione vienokia situacija, kitam regione kitokia. Šiaurės Lietuva, man atsakymas, dar buvo, kad ten Šiauliai, Telšiai, oro sąlygų. Nu, tai dabar, va, Telšiai, nu, kiti atrodo, dabaigs, kas žaidžia, dabaigs, viskas tvarkoja, nu, Telšiai jau sako, ir tai bandėm, nu, nu niek. Okay, o aš dar vis laik galvodom, aš šitą agronomą dar pasakės, bet apie tą... O jis geras, žinok, tas menų jisai savo... Man įdomu šiaip. Profas iš Druskininkų, jeigu apie dalykai. Tą kalbam, tai tikrai ten žmogus super. Tai, o tarkim, kaštų prasme, jeigu vat, žiūrėt pasidaryt ten hybridinę šildomą, apie kokius mes pinigus šnekam šitoje vietoje, tarkim, vat, nežinau, Panevėžiu tokiam miestui, kur didesnis pasimdanga, pasidaryt hybridinę. Manau, be pusės milijonų net neverta kalbėti. Okay, o šildoma? Tai čia su čia Seimo, ne, visas tas. Ja. Okay, bet čia turime jau su laisvimo sistemos pasiūlymai drenažo stadione daryti, vadinkim, šildymą. Tai buvo kalba apie 5-600 tūkstančių eurų, kad kainuotų įvesti, vadinkim. Bet tai iš esmės išspręstų problemas, ar tai būtų visiems tik 80%? Tai išspręstų, tarkim, mūsų atveju čia federacijos stadione, tai išspręstų, kad žiemos metu nereikėtų važiuoti su to traktoriuku, valyti sniego, jisai automatiškai nutirptų. Okay, bet žaidimo prasme, tarkim, ką mes kalbam ten lapkritį. Kaip tu žiūrėdavai, prižiūrėdavai, visą laiką turėtum prižiūrėti kaip ir prižiūrėjęs, taip, lygos kontekste galbūt būtų kažkiek geriau. Kaunas, nu, irgi hibridas, bet susiduria. Vėl ten tada klausimas yra, jau atsiranda technologijos, kad tą patį hibridą atvažiuoja dar kartą ten sutvirtina, periša ar taip toliau, ką manau Kauno atveju kažkada. O tikrai Kaune hibridinė, nes aš kiek pamanau, kad hibridinė, hibridinė, o Kaunelė šildoma tik tais, ne? Kaune tiek šildomas, tiek hibridas. Tai okay. Viskas ten yra labai gerai su Kaunu. O Vilniui bus ten irgi hibridinė planuojama, nes kažką vienam interviu minėjai berods, kad jau jie ten norėjo dėti, man atrodo, ne hibridinė, bet jūs ten kažkiek su jais perkant. Tai pradžiai sulaukim pamatų ir kad jau ten pradėtų kilto, tada jau spręsim ar hibridas. Aš optimistiškas, šį kartą optimistiškas to klausimu, nors esu susilažinęs, kad nebus ten iki 25 vasaros. Kaip yra Joną, dangą nuvežkit, padėkit šonį. Atkraut. Atkraut dangą, palygis. Nepanaudos per pingius išvešim. Ne, šie planas yra hibridas, tai. Bet gerai, jeigu kalbam... Nes pradžių buvo planuota tose pirminėse pokalbėse, kada atsiradom, kad buvo tiesiog paprasta nenatūrali plastikinė vadinama danga. Vėlgi, va dabar teko būti Belgrade UEFA komitete, tai viskas pagal Europos Sąjungos direktyvas, komisijos, viskas nuo 32 metų nebebus galima naudoti dirbtinių dangų su granulių užpildais. O čia kokias priežastys dėl trumpumo? Ne, dėl kenkimo. Ypač uždarose manėžose vaikai, tie patys profesionalai, jeigu vėl pas mus, pavyzdžiui, federacijoje yra žalios granulės, jos yra 4 kart brangesnės negu juodos. Juodos, nu jos... kenkia, kvepavimas. Labai namie išsinešioja grįžus jodas. Jo, jo. Greit, labai greit. Tai mintis ta, kad... Padangas susmulkintus. Jo, jo. Nu, jo, aš kažką tokio... Granulės, nu taip, tai vėl kalba apie tai, kad galbūt ten tos vyno kamščio galėtų būti, dabar Lenkai kažkokia nauja technologija, tai davė perinamą į laikotarpį, kad iki 30 metų galima daryti dar tokius projektus ir finansuotis, o nuo 32 viską reikės ištraukti. Okay. Jo, o dar aš, jeigu apie tos standartus, mes išnekam apie nebuvimo mokyklų stadionų, panašiai čia dangas, suprantu jo, ten pusė milijono, čia yra didžiulės investicijos, bet suprantu, tai pridėtų kaip ir darius ir girienė, realiai lapkritį dar gali vos nelošti ir balandį gali lošti. Aš tu po mėnesis ten ir ten. O dabar tie visi tokie komerciniai, marketinginiai, kiek vat yra bendravimas su klubais, kad tie dalykai judėtų priekį, nes bendravim čia vieną kartą, kai ten elementarus pavyzdys, Lytui vyksta rungtynės plus 30, o iš jų kas fanai nei gali vandens atsinešti, nei yra parduodama, nei yra jo duodama nemokamai, ten vienas toletas ant 100 žmonių. Kaip vat klubai vertina tai, kaip apskritai ten su jais yra žiūrima, ar jie ten savo eigą varo ir... Tipo... Klubas klubui netolygo. Nu ir tas požiūris. Ir kiekvieno klubo vis skirtingos priežastys arba problemos, su kuriomis susiduria. Nu, tas pats Telšių džiugas šiandien dienai yra tiek federacija, tiek A lygai skolingas. Nu, ir nesugeba susimokėti nei ten startinio, vadinkim, lygos mokesčio, kuris atrodo, kad ir ten 5000 eurų nu, yra jokingas, jeigu tu žaidi A lygoje ir tikrai, kad kaip atrastum, bet tu vėl žmogiškai supranti, kad sako, mano prioritetas yra pradžiai susimokėti žmonėms, žaidėjams, aptarnaujančiam personalui, kad nebūtų tam tikrų kažkokių skolų ten. Nu, tada jau federacija, lyga ar ten kiti juridiniai vienetai nu, palauks ir tu supranti jo problemas tomos, tu kiti sprendžia problemas visai kitokio lygio. Tada vėl bendrai dažnai su klubais kalbėjo kitą sezoną varo klausimas. Dabar jau turim tą varą, federacija dengia ir nu,
pasišneki su kitais kolegomis iš kitų federacijų, sako, nu jūs išlepinat klubus, jūs duodat viską klubam labai daug. Nu ir čia yra kažkiek tiesos, bet sakau, nu jie patys iš savęs neišvažiuoja šiandien dieną, jeigu tu paliktum viską A lygos kaip atskiro juridinio vieneto ir nebūtų jokio federacijos supporto, arba ten sakytume, mes apmokam tik teisėjimą ir visą kitą jūs patys daryk. Tai nei ten televizinių transliacijų turėtų, nei ten internetinių kažkokių super duper variantų, jau nekalba apie visus kitus dalykus ar ten varo. Tai apie tai, va dabar su klubais pradėjom šnekėtis, kaip atrodys kitų metų piniginiai dalykai, kaip piniginių pasidalinimas, naujo generalinio rėmėjo suradimas ir taip toliau. Tai kiekvienas klubas sprendžia savaip, tai jo, jau kai pradėti šnekėti ten apie kažkokias televizijas, OTT platformas ir taip toliau, nu, tai tada supranti, kad ne visiems tai dar šiandien yra aktualu, kiti sprendžia išlikimo klausimus. Jo, bet iš lygos, nu, federacijos, sakykime, čia gan panašiai, yra kažkokia vizija ten brėžta standartą, kad, nu, gal galėtas požiūris turi keistis. Ne, tai yra, keistis, pastoji, tu sais bendravi, nu, ir tu turi pratinti tą sirgalio faną vartotoją, kuris ateina, nu, kad jis jaustųsi smagiai, lygiai tais pats kaip mūsų federacijos ar toj pačioj akademijai, nu, dabar žaidė Panevėžys su Hegelmanu praeitą savaitgalį, kai apdovanojom Panevėžį, nu, lyjo ir ten, nu, yra blogai, šlapios kėdės, viską jau nekalba apie jokio ten prikybą, kad ten nieko nėra, ten tokio ir nelabai kažką ir norėsi nei gert, nei valgyti. Laukiu tų vadinamų rungtynių pabaigos ir tai ten keliasdešimt fanų ištikimiausio atvažiavę, tai yra, nu, blogai iš tie dalykai. Ten tavo paminėtas pozis, kad Alitui ten nėra vandens su vadingiams svečiams, tai nu, jokingai skamba, jau minimaliais kaštais. Čia antihumanitarinės, net jau sakyčiau. tai va, aš apie tą, žinai, tokį biškį spaudimą davimą, nes aš suprantu, vat, kaip sakai, kai kurie sprendžia ten egzistencinius savos neklausimus, bet nu, vat, kada yra tas metas biškį duota žingsnį, nes federacija, aš kaip suprantu, visą laiką, taip, ten, sakykime, prisaugodami, padėdami, bet nu, kiek tu gali žiūrėti, jeigu net basic dalykų nedaro. Tai va, nes šiais metais jau tų išlygų pradėjo mažėti nukelimai ten, ne, sumažėjo nukelimų rungtynių. Tas iš karto atsiliepė, kad rudenį ne, Žalgiris nebesužais 6 rungtynių per lapkritį. Tas, manau, tikrai ir žiūrovo prasme yra geriau, bet nes tie klubai tokie biški gal ir yra tas toks, oi, mums sunku, mes mums čia tai, sunku, čia tai neskriauskit mūsų. Nu, tu dabar vat vėl, nu, negražus, bet realus, reali praktika, realus pavyzdys. Anksčiau visą laiką solidarumas maždaug priklausydavo nuo tiek, kiek klubų dalyvaudavo, kiek kas gaudavo ten tą vadinamas išmokas, licencijas ir taip toliau, būdavo apie 50-60 tūkstančių lygos klub. Praeitais metais nauja sudartis, perskirstimas pačios UEFA, padidėjo teisė pinigai ateinantis ir taip toliau. Mes kaip Lietuva gavom 1,350 000. A lygos ir pirmos lygos klubai. A lyga 80%, pirma lyga 20%. O buvo? O buvo proporcija, buvo 80-20 ta pati, bet piniginė išraška buvo 450 tūkstančių maždaug. Vienais metais buvo 450, užpraeitais buvo 530, nu ten irgi priklauso, kaip surink. Nu ir gavosi taip, kad atėjo 1,350 000 ir vietai tų planuotų 50-60 tūkstančių, A lygos klubas gavo 108. Pirmos lygos klubas irgi ten anksčiau gaudavo 8-9 tūkstančius, dabar padvigubė. Nu ir mes ir tada kalbam, tai žiūrėkit, kolektyvas, jūs gavo žymiai daugiau negu nuplanavo, taip aš suprantu, ten COVID-as, visos infliacinės tos savokos išmoktos ir taip toliau, visiems yra blogai, bet nu, tą papildomą pinigų sumą nu, investuokime į tam tikrą komercinę vertę. Pasidarom studiją, pasidarom transliaciją, svarą, gal dasidedam, kad nebūtų ten vienų ar dviejų rungtynių, kad galėtume tris bent jau per turą ir taip toliau. Nu, ir tada tu supranti, kad nu ne, bet žaidėjai, čia kainos auga, viskas auga, nu, čia pinigai jau yra mums, o čia jau reikia federacijos prisidėjimą. Nu, tai vat bandam. Tą dialogą tokiu surasti ir užkirsti. Bet čia turbūt niekada neišgirsit, kad jo, davai darom, nes metai iš metų yra. Tai vat, bet dabar sprendžiam klausimą kito sezono A lygos TV poreikis yra, nėra, nes toks vaizdas, kad federacija reikia tos televizinės transliacijos. Klubai, ai, mums nereikia, arba mes žaidžiam tokiu metu, mums tas telikas nelabai įdomus, nepatogus plėjeris galbūt ir ten tarambar, visos tos situacijos. Internetinė, tai čia sutiks. Geriau varą darom tada papildomas tas rungtynės ir nuimam ir liekam online. Nu, bet, nu, ne, nu, turim turėti tas televizinės transliacijas ir mano noras yra jas didinti, kad vi turėtume savaitgalinės transliacijas. Taip, galbūt kitam kanale arba ieškoti kitų opcijų, papildomų finansavimo šaltinių, kaip prisidėti, bet tą produktą mes turim išlaikyti. Čia gal apie tą televiziją galima, ne, turbūt iškiušokti, nes va čia tas klausimas, čia man atrodo dalis Matvėjavas dalinuose, ne, tais skaičiais, tai televizija, tai sakykime, ten kaip ir aišku, kad daug maž ten su NKL konkuruoja, bet ten tas playeris, suprantu, kad yra, nu, nekalbu apie jo kokybinę prasme, bet ten ir žiūrovų skaičius ten yra, nu, tragiškas, kiek aš ten girdėjau, vat, kaip yra važiūrima į tą, aš suprantu, televizijos noris, faina, tų pasirinkimų nėra daug, ten BTV, LNK yra krepšinis dabar, o kas čia lieka, iš esmės LRT, tai apskritai turbūt į sportą nebesuinteresuota per Euro lygą, kas lieka čia... Realiai nėra rinkos. Nu, Delfis tave čia... Čia yra blogiausia, buvo Mykolas praeitą savaitę
per gimtadienį, bijo, kai šventė tą dieną užsukęs, tai pasišnikėjom apie tą visą situaciją, kitų metų, dar kitų metų situaciją ir taip toliau, jinai nu, nėra lengva. Kur tu galėjai, pas LRT buvom dabar kalbėjomės, tai taip pagaliau turi generalinę įsirinkę, manau pasitvirtins visus pavaduotojus, grįšim prie to klausimo, tai kalbame su LRT jau buvo pokalbis apie lygos perkelimą į pliusą, nes jeigu žiūrėti reitingų prasme, tai pliusas, manau, yra daugiau žiūrimas negu TV6 mūsų atveju. Taip, yra pamąstymų apie tą patį Baltiją. Galbūt pavyzdys kalbėtis apie tokį dalyką, kad turėti šeštadienio, sekmadienio popietės, ten trečią valandą kikofas ar kažkas tokio, iki to LKL, kada vyksta LKL, o tada vasaros metu jau galbūt slinktis į LKL laiką ir taip toliau. Tai vat irgi su to pačiu Mykolu kalbėjom apie galimybę LRyto televizijai, bet vėl LRyte kita situacija yra ketvirtą, šeštą, aštuntą valandomis žinios panoramą, ką aš sakau, ir tu ten dary, ką tu nori, reitingą renka, žmonės žiūri tą žinias, ir tu supranti realią situaciją, kad ne, tada vos ne prie tokios situacijos, tada turi pradėti pirmą valandą kikofo ar kažkas tokio, nu, jau yra truputį gal per anksti, ypatingai ten vasaros laikotarpio, kada žinios eina visą laiką. Nu, tai tų tokių pasvarstymų yra, tas pats ir su to plėriu, tas plėris visiems iki gyvo kaulo įkirėjęs, tos reklamos, tas pastrigimas, bet tu supranti ir televiziją, kad jie per tą TV plėrį kažkiek, vadinkim, prasifinansuoja savo kaštus, atsimuša tam tikrus reklaminius kaštus, parsiduoda, išrodo remėjus ir taip toliau, o mes gaunam nemokamai TV eterį. Tai vat yra tų dedamų. Bet čia, nu, va, tas, va, tas prieinamumas labai, labai apsunkina viską. Va, kaip yra iš, sakym, iš tos finansinės, komercinės pusės, tai yra, nu, gan aišku, jo yra ten tas susidengia su tuo, kaip ir visi win-win situacija. Bet iš žiūrovo pusės, kai, va, tarkim, buvo kažką ten YouTube'as, kur tiesiog įsijungi ir tu matai, kad ten žiūrėdavo ten ir kartais ir keli tūkstančiai, net, tarkim, tam tikrų rungtynių momentus. O čia... Kiek žinau, ten kartais liūdnai, bet tenais ir keliasdešimt žmonių kartais taip. Ten tam tikras rungtynės žiūrė, tai nu, vartuota prasme, tai ten nu, viską tragedija, ar pavyzdžiui, su TV3 yra šnekėta, kad nu, ok, liekam, bet davai šitą kažkaip, nu tikrai ne, viskas, tai ne, tris metus dirbom ir ten jau... Kontaktas yra Arvidas ir Rimas ir mes su jo pastoviai kalbam, bet ne viskas ten nuo jo priklauso ir yra dar kiti žmonės, nu ir ten užstringam ir jie tobulina pastoviai tą plėrį, negali sakyti, kad kažkiek yra pažengę, bet... Ten tų problemų yra ne viena ir ne dvi. Kalbam su klubais apie tai, kad gerai, federacija turime savo tavo ateity platformą futbolas.tv. Kalbam apie tai, kad lygiai susimokėti tam tikrą pinigų sumą ir sakyti, žiūrėkit, tai na, mes darom visą turinį online transliacijų, darom šitoj platformai. Jeigu sugebam parsiduoti, sugebam uždirbti pinigų, dalinamės jos visus. Tai yra tų minčių įvairiausių. Kažkada teko kalbėtis ir su Sport Vienu, su Delfiu. Nu, yra tos rinkos nėra labai kažko ypatingas. Nes aš manau, šitoj vietoj, tarkim, žiūrint tą bendrą populiarumą, tai iš esmės prieinamumas turbūt yra svarbiausias klausimas. Iš komercinės pusės turbūt generalinių remėjų televizija yra big thing, kad tu tai turi. Taip, bet vis tiek visuoj... televizija yra televizija. Ir tas, kad tu turi televiziją generaliniam remėjams, tai yra nu, vienas iš pagrindinių faktorių lemiančio, ar jie nori būti ir remti lygą ar ne. O kaip surinkti, ne, nes Vieplėjus išeina? Jo, va čia, irgi... čia geras klausimas, ir ta Vieplėjus situacija iš tikrųjų neramina, nes nėra kol kas aiškumo. Ten šiaip tai... labai nėra aiškumo. Ir nieks nežino, nei UEFA, nei tas pats Vieplėjus žmonės dirbantis, tiek Lietuviai, tiek ir tie patys Latvijai, ir laukime. Tai kokia buvo pati situacija, tai gavau skambutį iš UEFA's marketingo ir komunikacijos vadovo, kuris sako, žiūrėkit, bus situacija tokia, bus pranešimas, kad Vieplėjus traukiasi, iki metų galo žiūrim situaciją ir tada yra dvi opcijos. Vienas dalykas, yra iki 28 metų sutartis pasirašyta, tai opcija A yra jie susimoka, vadinkim, nieko nenutraukia, jie pasako, mes Lietuvos nenorim, nežinau, ten Estijos, Latvijos, dar kitų šalių, kur ten nemato potencialo ir eina patys parsidavinėti kažkam, pavyzdys kreipiasi į LRT ir taip toliau, ir tada ten jų derybos ir UEFA tai nelenda, arba jie nutraukia kontraktą, susimoka netesybas visas iki galo, kas, manau, būtų idealiausias variantas, grįžta teisės pas UEFA, UEFA turi ten CIA 11 agentūrą, kuri pardavinėja tas visas teisės ir jau tada jau vėl per naują skelbia tenderį ir taip toliau. Nors tas tenderis, kai buvo dar prieš tų teisių įsigymą, tai iš tikrųjų rungėsi tiek TV3 pateikė ganėtinį neblogą finansinį pasiūlymą, tiek ir LRT, bet Vieplėjus ten, kai mostelio, tai mostelio. Aš girdėjau, kad ten kosminis. Nemaža pinigų suma. Ir dabar vat, kol kas ten yra toks Olafas, kuris irgi, nu, nieks nežino, sakė. Ir UEFA irgi dabar pritilus, visi laukia tos situacijos ir buvom nuvažiavę pas LRT, kalbėjome su Gyčiu Aganausku apie tą situaciją, tai sako, laukiam, kol bus kažkoks aiškumas, nu ir tada žiūrėt. Nes FIFA teisės priklauso LRT, visada, iki pasaulio čempionato 26 metų.
Ok, tai dar jo, kartą, nes... kur ten vienim čiate. Čia yra UEFA, o čia yra FIFA. Kažkur metą, tai LFF nepriklauso teisės transliacijos. Ne, nu kaip jūs galit kažkiek įtako tą pirkimą, ar tai ne, kad... Nu, aš dabar vėl, čia konfidencialumas, nekonfidencialumas. Federacija pasirašiau, aš dar tada buvau generalinės, buvo mano atsiminu pirmos dėrybos su UEFA. Romoj buvo tos dėrybos, tai pasirašė 22-28 metų komercinių teisių pardavim. Tai šiandien dienai gauname 19 milijonų už 6 metus. Nu, tai dalinam pa mečiui, gaunasi virš 3 milijonų, 3,1 ir taip toliau. Tu gali tada sakyti, žiūrėkit, mes neparsiduoda, mes esam atviri ir mes galim daryti, ką nori. Bet nu, mūsų rinka yra per maža, kad tu uždirbtum tokius pinigus, kad nu, tai komercializuotum tą dalyką. Tada tu vėl yra šalių didžiųjų, kurios, nes yra trys galimi būdai, yra 100% centralizacija, yra 50% ir yra nulis. Tai nulis, ten, pavyzdžiui, Anglai, jie nieko neparsidavė UEFA, jie turi savo visus remėjus, nors tai rinka, ar ten kitos didžiosios šalys, kai kurios yra 50-50 pasidarys. Tie patys bulgarai irgi nustebino, ten lažybo kontorų bendrovių buvo, nežinau, 5 ar 6 ant to pačio backdropo sudėtos, tai, nu, bet irgi klausiu. Nu, rinka didelė. Didelė rinka, yra valdžios požiūrės, kad turi remti lažybininkai sportą ir sako, mes per tai susirenkam žymiai daugiau, negu mums gali UEFA, tarkim, pasiūlyti. Mūsų atveju, mūsų Latvijoje, Estų, nu, mūsų rinkos per mažas, tiesiog. Tai ten granytis tą 100% ir taip, pasimtos finansus. Tai mes ir esame centralizavę pilnai ir tada UEFA deda į bendrą pūlą ar ten kartu su Baltija ar ten prijungia prie Skandinavijos ir jie eina ir pardavinėje. Lenkai, pavyzdžiui, nėra pilnai parsidavę, jie 50% yra parsidavę, kur jau rinka tikrai yra didelė. Tai jau kalbant apie tas rinktinės rungtinės, pačioj mūsų pokalbio pradžioj ir pats Edgarai užsiminėt apie laikus tuos rungtynių. Irgi... Dabar ypatingai tas klausimas antradienis ar ne 21:45 rungtynės prasideda tokiu jau gan vėsiu oru ir taip tragedija. Toliau. Tai tragedija. Ką gali daryti federacija? Tai ir darėm ir kalbėjom, tai dabar yra įsiųstas raštas į UEFA, gerai, vėl mūsų rungtynių, vadinkim, iš UEFA's pusės prižiūrėta, yra Reda Lietuvė, kuri irgi supranta tą situaciją. Nu, čia nereikia būti kažkokių labai jau super mokslininkų, nu, nusiuntėm visą savo statistiką. Mes birželio mėnesį su bulgarais berods žaidėm ketvirtą dienos. Buvo, tarkim, 14 tūkstančių. Tada rugsėjo 7 buvo ketvirtadienis. Žaidėm 7 valandą. Buvo su Juodkalnyje apie 10-11 tūkstančių. Tada su serbai žaidėm sekmadienį. Blogas laikas, nu, bet gerai, serbai, manau, pritraukė. Buvo 9 ten ar 8 tūkstančiai. Nu, ir tada matom orai, matom antradienis 9:45, nu, tai normalios šeimos, kai aš sakau, neatsives savo vaikų tokiu metu, nes yra mokykla. Tai šeimos, mokykla, akademijos, tos pačios. Iš kitų miestų žmonės neturžios, nes, nu, tada tu reiškia, kitą dieną turi pasimti išygynę, nes, nu, tiesiog tu, kada tu grįši į Vilnių, nežinau, buvot, nebuvot, Rūnai, tai nesam, tai ką, antrą nakties grįžti pusę dviejų. 15. Nu. Jau nekalbu apie ten kokią Šiaulius, Klaipėdą ir taip toliau, nu, tai yra blogai ir mes su UEFA įsintėm, kad žiūrėkit, vienas dalykas, iš pardavyminės pusės mes matom, kad nu, pas mus bilietų pardavimo kreivė smunka žemyn ir iš to futbolo populiarinimo pusės nu, niekam neįdomu, 9:45 plus tie orai. Nu, ir tada buvo, pavyzdžiui, vėl ten UEFA skirsto, mes esam žiemos šalis, kur tipo šaltas oras pas mus vyrauja ir taip toliau. Tai vat, pavyzdžiui, lapkritį, jeigu būtume žaidę namų rungtynės, tai jau buvo nustatytas, kad kikofas būtų 7 valandą. Mhm. Latvija irgi lapkritį žais namų rungtynės, tai jie žais 7 valandą. Ir žaidė dabar šį langą praeitą irgi 7 valandą. Ir vėl, tu žiūri prieš ką tu žaidi, pavyzdžiui, mes kai žaidėm Bulgarijoje, idealus laikas buvo oras pats ta 7 valandą pradžia Bulgarijoje ir Lietuvoje, kai žaidėm su jais, dėl to, kad bulgarai nėra kažko UEFA nedidelė rinka ir nėra parsidavus. Tada vėl tu gali lengviau dėlioti skaičius, kada tu žaidi ir rungtynių, vadinkim, tą pradžios laik. O kai buvo su Vengrijos atveju, serbų atveju, valandą pas jos atgal, nu pas jos pakankamai geras laikas. 2:05. Nu, tai. Bet su serbais kažkaip buvo UEFA kaip ir davus leidimą, bet serbai nesutiko, ar ne? Taip, kažkas būtent buvo dėl tos pačios irgi situacijos, kad nu, jiems pasirodė tas laikas neprimtinas. Jūs norėjot kelti kelintą su serbais? 7. Tai pasirodė 6 būtų. Tai toks, nu. Ne, nu tai mum, jeigu bet pavyzdžiui, jau 8 Lietuvoje būtų buvo darbo neblogai. Dieną, ten ketvirtadienį, 7 valandą pradėti rungtynės, tai ar tą pačią 8 jau būtų gerai, o savaitgalį 4 ar ten 6, 7 yra idealu. Bulgarijoje, sakau, 7 valandą prasidėjo vietiniu laiku, nu, šeštadienis pats tas.
ketvirtą valandą mes su bulgarai žaidėm čia Kaune. Nu, tai smagu, žmonės gali po to naiti į barą, į miestą, pabūti, grįžti į kitus miestus. Nu, visiems viskas gerai. Šiaip darbo dieną septintą, taip iš savo perspektyvos pasakysiu, sudėtingai. Jeigu iš Vilniaus važiuoja, tarkim, mes nu, vos ne pusę penkių išvažiavom. Tai va, aštuntą. Kaune trafikas, Vilnių trafikas, taip. Taip, nebėra valanda Kaunas, realiai valanda. Aš kiekvieną dieną važinėjau, tai žinau. Tada. Nu, su paparkavimu valanda kem penkias, tai aštunta turbūt būtų Vance ir darbo dieną. Taip, įsiuntėm, nes mes ir paskutinės dabar, kai su Vengrija žaidėm, nu prašėm mėnesį prieš, siuntėm po serbų rungtynių prašymų, JAF sako, ne, yra tas, o dabar bendrai, tai va, treda kažkiek gal padės, patys įsiuntėm tos raštus, kad nu, nu nežaist. Aišku, dabar rinktinės rungtynės, UEFinės bus tik tai kitais metais rugsėjai, tautų lygą. Tautų lygą. Nes iš esmės, nu, kaip iš federacijos pusės žiūrint, tai turbūt kokių 20-30 procentų bilietų pardavimus turbūt veikia tas laikas. Manau, kad jeigu taip, būtų abu grai buvo septinta. Ne, tai jeigu štunta, su Vengrais būtume žaidę normaliu metu, nepaisant to oro, kuris ten kažkas labai nebuvo, tai aš manau, kad būtų tikrai virš 10 tūkstančių tie. Nes dar Eurolyga suskirto tuo pat metu. Eurolyga kauniečiam. Plus po rezultato Bulgarijoje, nu, ten tikrai būtų. Mm. O tas, kas buvo paskutinėse rungtynėse, nu, tai buvo blogai. Tas veikia. Šiaip, jeigu dar apie lygą, ne, šiek tiek nušokom apie rinktinę, bet kažkada, kai seniai dirbo reklamos agentūroje, mano vienas iš klientų buvo Beko ir aš su LKL bendraudavau. Ir anais metais ten buvo, nu, labai įdomiai, ten buvo, nežinau, vadas... Seniai geri laikai. Nu, ten dar negeri buvo laikai, ten buvo Gilys berods, Vanagas kažkoks, ne, žodžiu, buvo daug įdomių personų. Ir mes, kai dirbom, ten Beko žiauriai nepatenkinti. Ir po metų tada ateina Milašius, ateina Surintas, tu, Zajarskas, ten visa nauja kompanija. Ir aš mačiau tą, žinai, iki ir po labai tą sulyginimą. Nes aš žiūrėdavome, žodžiu, jų įsisavinimą, pinigų sakinį, renginius tos krivaridų. Ir tada ateina atėjus ir ten ta lyga iš esmės iki ko dabar užaugo yra kosmos. Kada galima tikėtis A lygoj, kad bus komanda, bus brandolys ir ta lyga bus, nu, sakykim, iš visų pusių, kur nes dabar kiek ten viską federacijos žmonės daro iš esmės. Tai direktorius yra federacijos. Du darbuotojai ir iš esmės visa kita federacijos. Vat ko trūksta? Klubai čia į tą lygą žiūri? Klubų interesą didesnio ir supratimo. Nu, mes sakom, padarom, kad ir buvo tą pačią direktoriaus rinkimai. Nu, susidėkit klubą irgi atitinkamą pinigų sumą, kad, nu, nes jeigu žmogus norim prisikviesti direktorių atitinkamą adekvatų žmogų su patirtim, nu, tu jam turi mokėti atlyginį. Nu, nieks neįs ten iš tų altruistinių paskatų ir taip toliau, tai bet klubai, nu, sako, ne, tada bandom tą variantą lipdyti tarp federacijos ir tarp lygos, kad būtų kažkoks bendras mūsų, vadinkim, žmogus, nu, kuris uždengtų ir federacijos ūkį, ir tada federacija apmoka, vadinkim, tą žmogą. Tai turi atsiskirti, nu taip, tas juridinis vienetas yra, bet šiandien dienai vis tiek finansavimas, tiek visi kiti dalykai iš rinkodarinės, marketinginės pusės daugiau mažiau eina per federaciją. Mes irgi visko nu, nespėjom, stafas irgi ten nesipučia tiek kiek. Tai taip, dabar, pavyzdžiui, vėl generalinio rėmėjo paieška nauja, nu tai nei klubai, nei lyga šiandien dienai neieško, ieško federaciją. Einam į bendrą paketą, kalbamės ir sakom, pas mus yra federacija, pas mus yra A lyga, pirma lyga moteris, nu atsidarai tą katalogą ir gali viską pasiūlyti. Iš vienos pusės tai yra privalumas mums kaip federacijai, iš kitos pusės aš manau, kad jeigu atsiskirtų, at kaip LKL'as turi savo neutralumą prieš krepšinio federaciją ir tada vėl atsiranda visai kitas požiūris. Tai kažkada atsiras, aš manau, ir stiprės tie klubai finansiškai atsigaus ir manau, kad... Bet čia tas finansiškai atsigaus, ar čia nėra labiau požiūrio klausimas? Man kartais atrodo, kad visi gyvena savo valtį, savo varpinį, kas iš dalies yra normalu, bet ir gyvenime turbūt taip elgiamės. Bet pati mintis, kad atrodo kartais, kad yra tos keturios Europos vietos pažadėtų į žemę ir kai kurie net nelabai suinteresuoti bendrą kaip produktų augimą. Jie turi savo tikslą, jie turi savo pasim pinigus, o ta lyga iš esmės yra tam, kad kažkas pasimtų vietą, kažkas gal jaunimo žaugintų. Tai tas požiūrė, nu čia iš esmės gali niekada nepasikeisti. Aš einu per finansų prizmę ir per finansavimo šaltinį. Surasti finansavimo šaltinį direktorių lygos administraciją ir kad dirbtų su rėmėjais tikrai yra įmanoma, bet reikia atsiriekti nuo savo dalies papildomas kažkokio pinigų sumą. Jeigu mes padarytume startinį mokestį ne ten 5000 arba iš viso neimtume, kaip kad buvo kelis sezonus išėlės. Sakom, kiekvienas klubas susimeskit bent jau po 15, po 20 tūkstančių eurų. Pilnai užtektų. Federacija padengia teisėjimą, federacija padengia varą ir visus kitus niuansus, o tada lyga išsilaiko pati iš savęs.
Nu, nes čia kalbam, kad neužtektų direktorių, šiai komandos. Taip, vienas nu, žmogus šiandien nevers kalbų. Nu, šiandien Vaidotas, nu, jisai yra federacijos darbuotas, yra lygos darbuotas, nu, kada vyksta rinktinių langai, kada vyksta kiti mūsų turnyrai, nu, žmogiškai tu supranti, kad jisai lygos klausimų nepasprendžia, arba pasprendžia ten kokius rungtynių perkelimus ir tos einamosius būtinius dalykus, jau nekalba apie lygos kažkokią strategiją arba plėtrą įmą į priekį. Nu, čia taip, sakykim... Arba turi ateiti vėl, diskutuojam su klubais, kad neturėtų būti klubo prezidentas, A lygos prezidentas. Mm. Nu, čia ta diskusija pastoja. Čia pagal visą etiką, iš esmės. Taip, nu kas ir buvo Remigijaus atėjimo. Į LKL atveju atėjo verslo žmogus, kuris turėjo ambicijų įrodyti, turėjo gerus verslo ryšius ir nu patraukė. Tai aš tikiu, kad ateis ir pas mus kažkada ta diena, kada ateis kažkoks X žmogus, kuris sakys per savo verslo prizmę noriu, jam reikia to vadinkim politinio atspalvio gero įvaizdžio ir pajudės reikalai. Okay. O šiaip lygai iš savęs turi kažkokio, tarkim, 5 metų viziją tiek dėl ten augimo, tiek dėl komandų skaičiaus, dėl panašiai vat, su klubais kažkokia dėliojas ar dabar kalbam, taip sakykime? Bendraujam, tai yra įkurta ta sporto grupė, kalbam, bendraujam, pristatinėjama lygai, kokius sprendimus derinamės ir taip toliau, dabar eina tie tokie pagrindiniai. Nu, pavyzdys dabar naujausias sprendimas, sumažinom kontrakto sumą, kad tu su jaunu žaidėju arba kad ir su... 20 metų žaidėjo, jeigu jam tai yra pirmas profesionalus kontraktas, kad ta suma jau nebereikia to vadinamo minimumo, o kad ta suma būtų bent jau 250 eurų įskaitant mokesčius. Tai tu nu pastoji bendrauji. Taip, federacijos nauja strategija pradedam dėliotis tame tarpe ir lygos. Vėl su Janu esame paruošę tą visą paketą priemonių su politikais, 4 dalys. Tai viena dalis yra fizinio aktyvumo krepšelio atsiradimas, kad čia visam Lietuvos sportui, kad jeigu vaikas sportuoja, renkasi kažkokį sporto šaką, klubą ir taip toliau gautų atitinkamą fizinį krepšelį, kaip kad yra po to vadinamo neformaliojo švietimo šiandienai. Tada antra dalis yra prisidėjimas prie akademijų sertifikuotų, kad jos gautų akademijas lankantis vaikai savo krepšelį ir tai būtų didelė paskata. Trečia dalis yra infrastruktūra, ketvirta dalis yra lygos klubai. Tai jeigu prisidėtų valstybė prie klubų, kaip kad buvo Sakartvelo atveju ir taip toliau, tai vėl tas impulsas būtų visai kitas. Šiandienai nebekalbėtume apie tai, kad ten 10 ar 15 tūkstančių eurų metinis narystės mokestis klubai yra nepakeliami pinigai, bet matom savo situaciją. Nu, ta pati varo situacija, ten nėra, kad ten labai kažkokie nepatraukiami pinigai, nu, ten vienų rungtynių sezono atveju į vieną ar į kitą pusę yra maždaug kokia 50 tūkstančių eurų. Jeigu darom vienas centrinės rungtynės, yra ten pavyzdys 150 tūkstančių, jeigu darom 2 per savaitgalį yra 200, ir jeigu darom 3, 250. Nu, tai jeigu, sakyt, federacija apmoka vienas ar 2 rungtynės ir klubai per sezoną tą 50 tūkstančių 10 klubų, tai yra 5 tūkstančių eurų papildomai, kad turėtume 3 rungtynės. 3 per savaitgalį turim varo rungtynės, manau, pilnai dengia 6 komandas, tai yra daugiau negu reikia. Mm. O tai dabar suprantu, visą lygos sprendimus priema 10 klubų, LFF turi savo atstovą. Aš esu valdybos narys. Kiek viso sudaro lygos? 11. 11, ne? Iš esmės tai... Nu, čia tokia žalės kova su vėjo malūnais, nes turbūt požiūris į taupimą pinigų ir žiūrėjimą į save, tai pas visus klubus yra. Tai ne, nu, bet federacija irgi mes turim tą savo balsą matymą ir jie supranta, kad nu, einam į tą kolaboraciją ir bendradarbiavimą kartu ir noras yra užsukti tą variklį, kai aš sakau, kad atsirastų turėmėjai, nu, bet nu, tiesiog nu, šiandien tai yra užburtas ratas ir be federacijos pagalbos tą lygą nu, neišvažiuotų. Kitaip sakant, ant gyvybės aparatų federacijos pajungtų. Jis visi savo kiemą žiūri. Taip, nu taip, dabar taip. Didžiausia bėda yra, tai va, tai, žinai, prieš tai klausiu apie tos standartus, kad čia kartais gal nemėgsiu to valdymo modulio, bet skaldik ir valdyk, ateini ir sakai, yra taip. Darysim teliką taip, bus online share ir viskas. Nes jeigu suprasi, klubai patys nieko nedaro. Gali būti iš vis, kad neturėtume televizijos rungtynių, nes tada ta X pinigų suma, kurią tu gauni iš generalinio rėmėjo, jie pasidalintų tarpusavį ir viskas, visiems gerai, atėjo į klubą papildomas pajamas. Nes aš šiaip neseniai klausiau pas Aurimą Budraitį, buvo Rimdas Šekavičius. Ir šiaip tas pačias problemas, kai jis 14 ten darė, irgi sakė, kad ten buvo kalba išskirkit algą, ten direktoriui dar kažkam. Prieš tos pačius 9 metus ten buvo kategorija, o Jėzus, ten algos. Bet jis laukia, kad federacija įskirtų, padarytų ir tada skirtų, jo, viskas gerai. Čia yra pagrindas finansavimo šaltinis, kas yra? Ar federacija, ar klubai? Jeigu klubai priešinamės, jeigu federacija valio, reikia, visi sutink. Dabar problematika yra teisėjimas. Šį sezoną visi mus tikrai nemažai kritikuoja dėl ten vienokio ar kitokio teisėjo sprendimo. Nu, klubams sakau, žiūrėkit, antrais metais išėlės antrus sezonus kartoju.
pasidarykime, kaip yra tam pačiam LKL, yra, vadinkim, teisėjų vadovas. Nu, įsiskirkit klubai po, nežinau, po 500 eurų per mėnesį, ar po kiek, po 200, 300, kiek tas teisėjų vadovas departamento kainuotų, ir jūs turėkit savo lygoje atstovą, kuris bendrautų su teisėjais. Jum paaiškintų visus pliusus, minusus, geras, buvo teisingas, neteisingas sprendimas ir taip toliau. Nu, pakalbam to viskas ir pasibai. Ai, viskas gerai, palikim. Jeigu galbos nesugebė susimesti, mes turim, mes turim algoritmą, kad ten jie siunčia po kiekvieno turo, turim grupsą, į kurį sudeda tos diskutuotinius epizodus, taip piliau. Nu, ir kas iš to, tada klubai kažkurie galbūt bijo arba privengia kažką pakritikuoti teisėjus, nes tada atsižais, atsigros, kai aš sakau, ir taip toliau. Tai dabar priimtas buvo sprendimas federacijos, kad turėsim kiekvieną antradienį video rubriką, teisėjų vadovai aiškins tos diskutuotinius epizodus ir nukalbės. Labai gerai. Bet jo, teisėjimas šiame filmuoja pirmą epizodą. Yra tema, bet kaip pavyzdys, o federacija pati nemato, tarkim, bet kad reiktų paimti X pinigų sumą, apsimti iš esmės viską daryti pačiai, bet tada ir pasimti sprendimų, tarkim, galia labiau. Nes nu, jeigu klubų intencija tokia, kad 500 eurų negali sumesti. Nu, gerai, bet tada apie kokią sprendimų galia, vat, kalbą, nu, kažką konkretaus. Vat, tai nu, nuostatų keitimas, sakykime. Čia federacija. Federacija gali varžybų nuostatus. Nu, bet federacijos esmės, vykdomasis komitetas tvirtina varžybų nuostatus. Tuos klausimus, kurie va dabar klubai stringa ten, kur dabar 500 negali pasakyti bet kokiam klausimui, niekam, bet realiai visa kitagi klubai sprendžia. Bet kokį klausimą, ne? Ten nukelimai varžybų, visų klubų reikia ten sutikimų visko, tvarkarašio ten dėliojimai. Nu tai vėl, rungtynių nukelimas mes dabar įsidirbę esam tokio, kad pradžiai klubai patys turi susitarti, jeigu tarpusavį nesusitarė, tada jeigu kreipiatės į federaciją ir mes priimam sprendimą, ar nukelsim ar ne. Bet pradžiai, nu, bent patys susitarkit tarpus, nes anksčiau būdavo vienas klubas tiesiai federacija, kitas klubas irgi federacija. Ir skirtingos nuomonės. Nu, tai dabar jau tą bent jau išsidirbom. Turim jau apsirašę ir tas, vadinkim, tą tvarką vei. Nu, yra tokių, vat, daug diskutuotinų dalykų. Nu, pavyzdžiui, dabar generalinio rėmėjo paieška, nu, X pinigų sumą surasim ir tada sakysim, kad, va, žiūrėkit, iš tos sumos A lyga gauna tiek, pirma lyga gauna tiek. Apsirašom, ką jūs įsipareigojat kaip po lyga, kad turėti tam rėmėjo atidirbti. Viskas, važiuoja. Nes patys jokių opcijų neturi. Okay. Taip, bet kaip pavyzdys, tarkim, jeigu galima keisti nuostatus, kad yra atsiranda X eilutė su X kaštu, kuris yra privalomas klubui susimokėti. Jo, bet nu, tai čia vėl, tu prievarta, nu, mielas nebūsi, nu, tu su jais bandai edukuoti jos ir kalbėtis, nu, žiūrėkit, mums reikia to, nu, bet padarom tu... tą dalyką, padarom varo, nu, varo irgi, kiek kartų kalbėjom su klubais, nu, nereikia, nei reikėjo teisėjų vadovui buvusiam to varo, nei klubams reikėjo to varo. Nu, tada paėmė ryštingą sprendimą, mums reikia. Nu, ieškom, nedarysim ten vienos dangos, nedarysim kažko, darom šitą. Nu, tai aš apie ką kalbu, kad 10 metų klubam nieko nereikia, bet vat priėmė sprendimus, nu, padarai gal ne taip, kaip sakai, nebūsi visiems geras, bet padarai ir yra. Nu, tai aš kas kol auga rėmėjų vertės, jeigu dabar pasirašysim naują sutartį su nauju, vadinkim, generaliniu rėmėju arba su to pačiu, jeigu pavyks susikalbėti ir pasididinti tas vertės, nu, tai vėl kažkiek tų pinigų daugiau ateina, tos pačius pinigus turi investuosi į lygą. Ne, ką klubai sako, buvo pusė milijonų. Davė dabar milijoną, sako, išsidalinam tą milijoną. Ir vis tiek skolingi. Nu, tai dabar irgi, nu, iki kokių. Bus 2 milijonai, seks išsidalinam, bet varo nereikia, to nereikia. Čia apie tą sistemą lygiai taip pat, kaip ten buvo kalba apie federacijos tuos. Ar ten klubai labai norėjo ten kažkur rodyti kažką? Aš sakau, kiekvienas sėdi savo kiemelį ir ta prasme, taip, vienas sprendžia dangą, kitas sprendžia, kad dangos nėra, kitas sprendžia tą. Parduo, trečias o solidarumo kažkas... pinigai, kur yra tikrai nu, nemenka pinigų, ne, suma 1,350 milijonų. Nu, tai visgi pasiūlymas toj darbo grupėj, kur diskutuojam, po to leidžiamės jau ją pačią, ją lygas, į pirmas lygas ir į jaunių futbolą. Nu, ateina 1,350 milijonų mūsų rinkai, sakom, 80-20%, bet paimam, nu, 700 tūkstančių atiduodam klubams, to 600 ar kažkiek atiduodam jaunimo akademijom. Nu, taigi pasiūs tas jaunimas. Yra. Ne, tai mums nereikia ateiti, tegu ateina į klubus, nes vis tiek mes jaunimą ir išlaiko. Jo, bet ne visur, bet ką aš noriu pasakyti, mes turim sertifikavimą, tada įgalinam sertifikavimą ir per sertifikavimą, nes jeigu A lygos klubas nebūtinai tavo akademija yra traukianti atitinkamą žvaigždutį, taip tada patobulinsim tie, kas dabar yra ketvirtoji kategorijoje, trečioji ir taip toliau. Ir klubas sako, ne, ne, nereikia, čia yra mūsų pinigai, tai yra A lygos pinigai, A lygos klubų, pirmos lygos klubų ir pinigai turi ateiti tik pas mus. Nu ir tu tada, o būtų geranoriškas požiūris, sakytum, nu jo, nu, gaudom visą laiką, ten po 56, dabar gausim 70, o tą 30 tūkstančių, nu, skatinam jaunim. Ir per tai grįžtų atgal tie, kas iš tikrųjų gerai dirba ir taip toliau.
Nu, gerai. Aš čia tas klubais liūdna situacija yra. Aš tokį įsivaizduoju, aš... važiuodamas galvau, tokia, pavyzdžiui, Anglijos federacija futbolo, tai apskritai tik rinktinė rūpinasi. Taip, taip. Nes čia, Premier League turi ten savo neįtikėtinį biudžetą, ten geriausia žaidėjo renka asociacija žaidėjų. Nu, tai tas, yra... tas pats ir krepšinį šiandien, nu, federacija neina įrūpinasi LKL-u, NKL-as yra atskiras, nu, gerai, moterim ir vaikais liktais, moksleivių krepšinio lyga, nu, pasuportina, padeda. LKL-as, ką nieko, man atrodo, negauna teisės, tik kad turi savo ir prasidėjo. Arba ten paskui apie tos akademijos, kur ten Kuratė, kur ten Zagrebas, tai. Visi turi savo akademijas, ten nenuvešė programos ir nepasiūlys jiems jie savo programos. Mes man labai kaip atrodo lyga, jeigu nebūtų jokio šis federacijos indėlio, tai iš esmės gal net transliacijų nebūtų turbūt. Ne? Nu, gal taip nereikėtų, bet nu, gal atsirastų tada kažko žmogus, kuris susimintų geronoriškai pasižiūrėtų ir taip toliau. Nu, čia reikia vėl, reikia... Vadinkim, idėjinio žmogaus, kuris turi statusą, įtaką ir jau dėdė užsitarnavęs. Na, prezidentas. Turi atitinkamą pinigų sumą, turi savo know-how, patirtį ir bando pritemti atvesti. Nes, okay, gal apie trumpai, bet dar apie jo, patį tvarkaraštį, nes nu, pats komercinės pusės žmogus ganėsi. Tai nu, ten tas dėliojamas tvarkaraštis ant tą pačią šabloną iš esmės. Varo tie klubai irgi, jie nežiūri, jie žiūri kaip jiems patogiau. O kad ten Dariaus ir Girėno stadione Kauno Žalgiris prieš Vilniaus Žalgirį lošė trečiadienį, darbo dieną septintą, kur komerciškai nu, vienas turbūt šį sezoną patrauklesnių rungtynių. Arba pirmos rungtynės vyksta ten Marijampoliai, kur pirma antra vieto komandos, nu, negali dėti ten darbo dieną tokių grajų. Bet atrodo, kad klubam tai nu, 100 metų, jie žaidžia nu, tai kaip jiems ten... Čia reikia visų sutarimo, kad visi suprastų tą komercinę naudą, tą vartotojų skirtą naudą, kad mes turim būti patrauklus, tada kažką galime pasiekti. Bet tai atrodo, yra tų taisytinių niuansėlių. Atrodo, kad ne, jūs kiek besakytumėt, atrodo, kad ir ne... ne nu, tai dabar tiesiog, irgi toks... pabaiga, tai pas mus vyksta moteris, federacijos stadionas užimtas, bet nu, einant į dialogą įmanoma surasti laiką ir dabar riteriai buvo priėmę sprendimą, kad jie žais sportimui, nori žaisti. Nu, prašau. Kaip pernai. Jo, kad pabaigti sezoną sportimui. Nu, mes neleidžiam dėl to, kad sportimui šiandien varas nėra įvestas. Nu, turiu meni, kad neturiu interneto, ten tų subytą pasijungimų nepadariusiu taip toliau. Nu, tai sakom, ne, turim žaisti federacijos, nes federacijos stadionas yra tinkamas varo ir taip toliau. Nu, tai vėl. Nu, tai tada gal mes ne teliko, tarkim, transliaciją gali galvoti, arba gal tada atšaukim teliko transliaciją. Nu, yra tokių klubų, kur. Ai, nu, tai tada ne teliko, man geriau ten apšvietimą. Man reikės jungti sekmadienį ten 5-6 valandą ir padarom gal 3 valandą, bet tiesiog mes nu, laiką praras. Zderskas ateina pas mane, sako, nu, toks matymas, ką daro. Tai aš apie ką aš nekau, kad ten net dialogo turbūt nelabai turėtų būti, jeigu yra taip dėstoma ir toks požiūris, nes gyvenime viskas nuo požiūrio prasideda, kaip tu žiūri. Tai jeigu tu vat, nori daryti, kurt kažką ir kurt vertę, o tau, ai, nereik man to teliko, tai mes ir darom, sužaisim, mes darysim. Nu, pirmą tai... dienos sužaisim, pofig mum. Tai aš sakau, šiandien, jeigu paklaustume klubu, tai didžioji dalis sakytų, nereikia televizijos transliacijos. Palikim, geriau vat, padidinkim vieno rungtynėm varo aptarnavimą ir viskas bus gerai. Aš turbūt spėjau klubo būtų, kurie sakytų, žaidžiam darbo dieną, dienos metu greičiau nuvažiuosim į išvykas. Nu, tai čia buvo ir šį sezoną. Ar savaitgalį dvi rungtynės. Šį sezoną, kur buvo 5 valandą, kur norėjo pradėti, nu, sakau, nu, nepradėsit, nu, nu mąstykim. Tai kažkada buvo, kai Jonava apšvietimo nebuvo, atsimenu, per daug metų ten ir žaidė dar, darbo metu, vos net 3. ar 4. Ten rudenį. Kur... Taurė ta pati buvo irgi, taurėje nebuvo apibrėžta, tai vat irgi gyveni ir mokais iš tų tokių klaidų taurė. Nebuvo apibrėžta, tai kažkas dabar nepasakysiu. BFA, man atrodo, žaidė su dienos metu, ar ne? Pirmą ar antrą sugalvo, aš mes sako žaisti. Pirmą, jūsų BFA žaidėti. Bet mes normaliai, Tai ne, kaip buvo pora variantų? Vieni sužaidė, po to kiti dar bandė, sako, nedaikim iki tokių absurdų darbo dieną, ten pirmą ar antrą, va, kažkas to. Lažybos, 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 opti bet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tai dar dėl transliacijų A lyga užsienyje. Kiek suprantu iš mūsų ir prenumeratorių ir šiaip iš komentarų, kad užsienį vėl nėra matoma, ar ne? Geoblockingas, jo. Kažkuriuo metu buvo atsiradę, ar ne, ta galimybė, kad yra, galėjo atrodo, žiūrėti? Yra, UK gali žiūrėti, o visi kiti ne. Mm. Čia jau grinai TV3 playeris yra užada šitą dalyką. Bet futbolas TV buvo perkeltos kažkurios, ar ne, transliacijos kažkuriom šalim vienu metu. Mūsų daromo turinio, tai jo, kas ten... Bet ir A lyga, ar ne? A lygos mes nededam į pirmą lygą. Pirmą lygą į... A lygos mes negalim dėti. Šiandien okay. Į futbolą stovą. Tik tai dedam komentarus, apžvalgas ir taip toliau. Supratau, nes gavom klausimų, kad vienu metu jau buvo galima žiūrėti užsienį UK, berod Skandinavijoje. Buvo tas... Bet ten vėl jie pamiršta, ne visą laiką uždeda, aš atsimenu, buvau kažkur ar Ispanijoje ir dar, nu, pasijungiau, žiūrėjau, po to, po kurio laiko refreshinosi, neleido, vėl leido, nu, toks... Mhm. Okay.
Ir tada dar pabaigiant su rinktine, čia irgi gavom nemažai ir diskusijų buvo, ir socialiniuose tinkluose, ypatingai po šito paskutinio lango, ar Edgarui Jankauskui jau ruošiama nauja sutartis. Šiaip tai buvo jau ir kito lango sėkmingo, vadinkim, kalbam apie tai, kad tai laukia pokalbis su Edgaru, kaip jisai mato tą visą ir tikrai, manau, bus siūloma iš mano pusės, tai bus tikrai pasiūlymas, o vykdomasis irgi yra adekvatu šiandienai ir priema atitinkamus sprendimus, tai manau, visi suprantam, kad taip, nu nebent Edgaras pats išreikšt nenorą, bet kas irgi, manau, nelabai tikėti. Manau, kad ta sinergija visai gavosi gera ir ta banga visai nebloga yra šiandien. Atsukus laikrodį turbūt vienas geresnių federacijos sprendimų šiais metais. Nu taip, žiūrint rezultatus, tai čia... Nu, kai aš jokauju, nuo kovo mėnesį kiekvieną langą einam reitingę po vieną laiptelį viršų, tikiu, kad dabar laukiu to naujo reitingo. Kiek deviniom vietom, ar ne, skaičiavo kažkas? Kažkas Rokas Pranaitis sakė, iš kur šį ištraukėt. Ne, nebuvo deviniom, mes ten kažkas blogiausias buvo du... Kiek dabar pakilsim po šito lango, kažkas sakė devyniom vietom. Oi, ne, net. Jo, kažkur rašė kažkas. Nu, ten tai UEFA's metė print screeną, kad devyniom, bet čia turbūt... Kas išbūrė, kad į devynis viršų norėčiau sutikti ir būtų labai gerai. didelis taškų skirtumas, atotrukis, tad sakyčiau, nu, dvi, trys kokios pozicijos realu. Nu vėl dar nemačiau, kas prieš mumis esančios ten tos Botsvanas ir taip toliau, kaip jos užaidė ten, nu jų dar irgi priklauso, jeigu ten gavo stipriai. Ten, man atrodo, buvo paskaičiuoti, kad... Nu kažkaip, jo. Ir tada su rinktine paskutinis klausimas, tos tautų lygos rungtynės su Baltarusija. Žinom visi, ar ne, kas tai per šalis ir taip toliau. UEFA kaip ir pripažįsta vis dar Baltarusiją, ar ne, tik tai neleidžia jam žaisti Baltarusijos teritorijoje, tos rungtynės vyksta ar tai Vengrijoje, ar tai Serbijoje, ar tai dar kažkur, tai kas laukia Lietuvos rinktynės? Kalbėsim, lapkritį kalbėjau anksčiau su Edgaru apie tą situaciją, su žaidėjais, vėl su žiniaslada kalbėsim, UEFA's pozicija tikrai nesikeičia, nu, gal atsitiks stebuklas ir kažkas įsispręs iki to laiko, bet pagal dabartinę tendenciją tai turėtume abi rungtynę žaisti neutralio aikštelį. Tai, abidvi, net ir namų savo. Čia futsalo variantas, ne? Kai futsalo žaidė. Mes futsalo žaidėm Armenijoje, Jerevane, o čia planas yra greičiausiai Vengrija. Budapeštas, uždarų durų rungtynės, žmonės nėra įleidžiami tas rungtynės, tas jeigu nieks nu, nepasikeis šitą situaciją. Arba tada, jeigu tu priemi sprendimą nežaisti, nu, tada eini tą, vadinkim, da divizion. Tautų lygos, ko tikrai nesinori. Ne, mes čia ypatingai dabar, šnekėjom, kaip tik, kad vat, kitų metų tas rinktinės visas, jeigu iškrenti netyčia D divizioną, tai sužaidė čia su Baltarusija išvyko net nenamė dvi rungtynės, tada Baltijos taurė ir tautų lyga D divizionė, tai neskamba seksi visai. Ne, ir dabar čia savaitgalį nagrinėjusi tą visą būsimą formatą, kas kur, nu, taip žiūriu, Latvija, Estai, in į C divizioną, tu iš C į D. Bet jie buvo ten prieštyti. Ir ten nėra lengva, ta patys Latvija, Estai, tik iš pirmo to edišono nu, nepraėjo, reikėjo 4 metų, kad iššoktų. Na, okei, okay, bus šitą praleis žlugas. Pirmam, nes jau buvo 2 tautų lygos etapai, dabar bus 3, tai jie pirmose 2 žaidė D divizionį. Nu čia reikia laikyti, kad išliktume tiek iš tos, nu, tobulėjimo prasmės ten, nu, kad iš Baltarusijos pusės, tai jie, jo, vienas rungtynės tik žaidė Serbijoje ir greičiausiai būtų Vengrijai. Vengrijai. Ar dar? Ne, bet nu skrydžių prasme kelionės visiems. Ne, tai mes dabar jau einam link tos praktikos, kad turim čarterį, tai toks planas. O, sakau, daug dėvė, ta situacija pasikeist. O ten ta mintis, kur siūlėt susikeiską, ne, berods, kam ten Kiprui, kažkaip ten, ar ten buvo toks nu, kaip utopinė tokia idėja. Nu kaip, vakarienės metu su JF kalbėjom, sako, nu, neburkit. Neišvedinėkit savo taisyklių. Okay. Toliau prie žiūrovų turbūt, ne, ar čia kitas dar... kitas dalykas, nu, yra Kipras prieš Gibraltarą. Tai, nu, Kipras yra ganėtinai stipri, tai Gibraltaras, tas Kipras, okei, jiem tai labai ta pora gera, arba mes, arba Baltarusiai esam, manau, kad stipresni šiandienai už Gibraltarą. Nu, tai, ja, nu, čia toks... Logiškai irgi nenorės, nesutiks. Jo, pereina, manau, prie pačios federacijos veiklos... Šių metų pradžioje, ar ne, buvo su Seimo atstovais nemažai reikalų ir UEFA's atstovam teko čia atvykti daug diskusijų. Pernai metų galas. Bet čia galas, jau sausį jau buvo, teisingai. Suprantu, finišo tiesiogiai. Jo, teisingai. Mirodė pasikeitėm įstatus. Įstatų keitimai, tai koks dabar tas santykis su Seimu? Ar
yra vienas iš mūsų klausimų. Rinkimų? Jo, ar laukia rinkimų ir ar jau federacija gali gauti finansavimą, dėl kurio buvo kalbėta? Laukiam tikrai tų rinkimų, nes nu, kai ateis nauji, tu vėl gali planuoti į priekį planą, o dabar kalbamės, bendraujam, turėjau keletą susitikimų su to pačiu Laurynu Kasčiūnu, pasišnekėjom, pristatėm savo tą planą ir jis sako, viskas yra fainai, gražu, reikia dabar rasti eilutę, kaip įterpti, matom, Lietuvos biudžetą, deficitinis ir taip toliau, nėra tam paprasta, bet vėl labai tikiu, kad bent jau iš tų rinkimų, vėl su sporto agentūra, kiek bendravim, kad atsirastų bent jau tas pirmasis žingsnis, tai yra tas sportinis krepšelis fizinio aktyvumo. Tai jeigu tai padarytų visam Lietuvos sportui, tai būtų mum futbolui labai nauda, nes turim masiškumą didelį ir vat jeigu tą pavyktų padaryti per kitus metus iki rinkimų arba dar kitų metų pradžioje, tai sakyčiau, kad vat, tikrai padėjo ir įvyko politinė valia. Tai to bendravimo nu, netrūkst. O šiaip tais pačiais pakeistais įstatais patys matot organizacijos vidui kažkokio teigiamo impulso iš tos pusės, kad va pasikeitėm ar ne, nu žinom tą, kad neliko vykdomajam ar ne žmonių su kriminaline praeitim, Lengviau dirbti, lengviau koncentruotis į savo tiesioginę veiklą ir sakau, nelinkėčiau net ir priešui praėjusių metų patirties, tas pusmetis buvo tikrai išgyvenimo ir tikrai buvo sunku, emocinis tas fonas ir darbuotojus tu matydavai pastoji, kai aš sakau, okei, turėdavai vaidinti, kad viskas čia yra normaliai, nors ten viduje verdi, ir dar pabūti psichologas darbuotojams, kad žiūrėkit, hybridė, viskas tvarkoja, dirbsit, jūs liksit, nu neuždaryšia jūs nieko. Ir bus ta federacija, viskas tvarkoja, galbūt pasikeis vadovybė ir toliau važiuosit. Tai to buvo, dabar yra lengviau, vėl rinktinės ta sėkmė, tas fonas nu, yra tikrai ganėtinai pozityvus ir tu matai tos pasikeitimus. Vėlgi, kai sakau, svarbiausia patiems neprisidaryti nesąmonių ten, kurių nereikia, nepadaryti kažkokių neprotingų žingsnių, jeigu darai viską normaliai, tai aš manau, vienai per kitaip tas rezultatas yra ateis. Aš šiaip apie tą foną pasakėjai, bet realiai metų laiko be jokių nei čia skandalų, nei kažkokių ten tų... Nu, buvo skandalas su MML City, prie to irgi dar prieis. Bet čia lažybos, tai nu, aš kitaip, aš turiu minį, nu, iš pačios federacijos, kur ten buvo pastojagi straipsniai, to viskas, kaip šiaip bendrai yra darbas tokiam fone ir darbas, kai esi ant kiekvieno žingsnio po padinamuosi. Dvi problemos šių metų yra sičio situacija ir tas absurdas, kas jame vyksta, ir teisėjai. Nes nu, per nelyg daug kritikos gaunam teisėjai, bet žiūrėkiu, tai tokios vat, pagrindinės kritinės, vadinkim, temos, per kurias tu išeini žiniaslada, visos kitos, tai yra darbinės einamosios arba ten klaidos, arba kažkokie realūs pavyzdžiai, dėl ko priimtas vienas ar kitas sprendimas. Tai tas fonas tikrai pasikeitęs ir tu tą foną matai bendraujant tiek ir su tais pačiais politikais, su miestų merais, tiek ir su potencialiais rėmėjais. Nors aišku, kad čia tam tikrų asmenų neliko, arba mes pasikeitėm įstatus ir kad čia jau prasidėjo finansavimas didesnis, ateitų krūva naujų rėmėjų, nu, tai būkim realistai, to nebuvo. Nėra kol kas. Jo, bet ir tas kitas klausimas buvo labai geras, kad koks tas požiūris ir rėmėjai, va dabar kai nu tas, kaip visi sakydavo, oi, čia pas jūs kriminalinis pasaulis, balo nenorim, dabar to nėra fonas kaip ir tvarkingas. Bet kaip, iš esmės sekas... jų neliko tik vykdomajam komitete, ar ne? Jų neliko vykdomajam komitete. Bet apskritise dirba. Jis yra Marijampolės, Žydrūnas yra prezidentas, nu ir matom tą va dabartinę situaciją, per kurią vėl yra skaluojamas ir keliami tie vardai į viešumą. Nu, sičio ta situacija, kuri yra labai bloka, jeigu taip žiūrėti ir nu, per ją mes vėl bendravim kontekstą, išimkim dar tą sičio visą, vadinkim situaciją, tai būtų vėl ta federacija visai kitai vertinama šiandienai, bet vėl nu, buvo priimtų tam tikrų žmonių sprendimai įsileisti tuos investuotojus į klubą nu, ir matom, kas iš to gavosi. Nors iš federacijos pusės aš atsinu, kiek susitikinėjau, sakau, nu parduokit tą vietą mažeikiams, kurie tikrai nori atmosferą, buvo ir atitinkama pinigų suma ir taip toliau, bet nu, klubo savininkai nusprendė kitaip, dabar turim, ką turim. Bylinėjamės sąsiais. Ai, eina į arbitražą? Nu, išduosiu paslapti, praeitą savaitę turėjom irgi tokią porą nemigo naktų, nes sumąstė gudručiai, kad gali kreipti skubos tvarką, pateikė susimokėjo žyminį mokestį, pateikė CASui ir skubos tvarka bandė pritaikyti federacijai laikinasias priemonės, ką tai reiškia, kad būtų atstatyti ją į čempionatą. Tai antradienį berods, jo, antradienį žaidėm su vengrais ir antradienį vakare įkrito CASo laiškas, kad va, žiūrėkit, yra pasikreipimas ir taip toliau ir turit nei daug, nei mažai iki ketvirtadienio 12 dienos Šveicarijos laiku suruošti
atsaką, ką jūs į tai. Tai jau pajungiam resursus, surašėm visą tą litaniją, tada gavom ketvirtadienį vakare atsakymą, kad Sitis gali atsakyti iki penktadienio ryto savo atsakymą ir versiją, ir penktadienį vakare gavom atsakymą. Tai vienas dalykas gerai, kad netenkino jų to prašymo, tai vadinkim, jie negrįžta į čempionatą, o mūsų atveju netenkino mūsų prašymo, kad tai yra iš vis neatsaso klausimas ir kad dar nėra pabaigtos visos nuo mūsų vidinės, vadinkim, teisinės procedūros. Tai kodėl einam į CAS apeidami Lietuvos, vadinkim, federacijos organus teisinius. Tai kol kas tokia situacija ir dabar nežinau, jie turi kreiptis, gali teikti tą, vadinkim, jau tikrąjį ieškinį, kuris kainuoja nemažai pinigų. Tai nežinau, ką jie nuspręs, ar teiks ar ne. Bet jau tada, jeigu pateiksit, tas procesas bus kokie metai laiko. Čia ilga tokia... Jo, bet sakau, svarbiausia, kad nu, priėmė CASAS, kad jų negražino į čempionatą, nes jeigu būtų gražinė į čempionatą, tai jau čia būtų prasidėję. Reikalų, reikaliukai. Kaip iš vis žiūrėjote tą visą jų šou, sakykime, ar ne, surengtą tą spaudos konferenciją, kur jie ir dokumentus viešino, kad išmetami, ale ne dėl lažybų, o dėl ten, ar ne, pasikeitusių dalininkų ir neinformuotos federacijos, nu, visos šitos jų bandymas atsišaudyt, tai... Nu vėl, ta situacija nėra taip, kaip jie pateikė, taip ir žiniasklaidos atstovai pasigavo, kad mes federaciją jo šalinam per licenzijavimą. Taip, tai yra mum pirminis kriterijus, per kurį mes jos galim pašalinti, tam, kad mes pašalintume jos už sutartas rungtynės, bet tie raportai yra tie, kai ten sako, nieks tų raportų nematė, nu, tai gerai, negalim mes jų paimti, paviešinti, bet tie raportai yra tie ir jeigu eisim iki CASO, tie raportai bus pilnai atskleisti, yra trys oficialūs gauti raportai. Tai taip, viena buvo instancija praėjus, tai yra buvo įsigaliojus, kada rengiam tą spaudos konferenciją. Kai galėjom kokią savaitę iki to dar padaryti pres konferenciją, bet būtume tada be teisinio organo, būtume turėję tik tai per licenzijavimo prizmę šalinamą klubą, kad netitinka daug kriterijų. Tada sulaukėm bent jau pirmo apeliacinio, kurį jie yra apskundę, ir tada su to pirmo apeliaciniu mes rajom į VAKA, kad šalinam šitą klubą ir stabdom. Nes jeigu taip žiūrėti iki galo, tai būtume antrą, trečią nebaigę nagrinėti, rungtynės vyksta, jie toliau gauna raportus ir taip iki sezono galo jie sėkmingai ir pabaigia tą sezoną. Tai gal iš jų pusės ta logika tokia ir buvo. Dėl to jie čia ir pikti ir dėl to jo per tą prizmę žiniasklaidą, kad mes juos skriaudžiame ir išmetam vien dėl to, kad jie netitinka licencijavimo kriterijų. Nors ten, jeigu dokumentaliai paimti visą tą, pasižiūrėti, kaip keitėsi dalininkai, kaip keitėsi ten direktorius, tie jų įnašai pasiskirstimai, tai ten klausimas, ar jie dar patys supranta, ką jie ten darė. Tai šiandien. Aš ten, kaip paskaičiau, man to Krasnicko tą visą, kaip ten vyko, kokie tonai buvo, kokios mintis, tai ten galbūt tą cirkelį reikėjo su vaiku atvažiuoti tą konferenciją, nes ten wow buvo, kad... storylines, nuskriaustieji. Ne, ten padarė šau. Nu, tai sakau, norėjau su vaiku atvažiuoti, kad ten biškiai padistrektin. Ok, važiuom. Aš su jo gal 3-4 kartus buvo susitikęs, buvo ir federacija atvažiavęs, nu, toks įdomus jis investuotojas. Viską gal, jis tikėjosi, kad čia bus viskas paprašiau. Nežinau, man sunku komentuoti. Koks tikslas, kokie motyvai? Nu, mes kalbėjom, kad žmonės, kurie savoj žemėj kažko nedaro, ateina čia gelbėti kitoj žemėj klubų Lietuvos. Nu, neskambu patikimai, kad nu, iš esmės... Bet iš kitos pusės, nu vėl... teko ir konfliktuoti ir sakyti savo nuomonę su to pačiu Žydrūnu, nu, yra blogas sprendimas. Nu, kam įsileisti tokius žmonės ir taip turėjau. Vienas dalykas, tu šiandien esi apskrities prezidentas, tavo apskrityje vyksta tokia dalykai ir tu dar esi dalininkas klubo. Taip, dabar ten jau nebesi, bet iki tol tu buvai, tai tu neši pilną atsakomybę lygiai taip pat už tą patį klubą. Nu, taip, per vat, visą šitą istoriją ir turim tokią vat, gražų išėjimą į spaudą. Nu, kurio... Būtų gerai, jeigu nebūtų buvę. Taip, paprašiau. Taip. Nu šiaip tas match fixingas nuo auglys, kaip nepavažiūrės. O kaip dabar numatyta pirmoji lygoje, krenta trys komandos, ar ne? Tai ar paskutinės dvi vietas. Jo, trečia peržaidimas. O tai kaip dabar su MML City, ar ne? Jie yra pašalinti, tai vis tiek... Neužima jokios vietos. Jie neužima jokios vietos. Lieka, irgi, kad nebūtų interpretacijų, praeitą savaitę sušaukiau pirmos lygos klubų susirinkimą ir paaiškinam, kad žiūrėkit, sičio tokio kaip po nėra, jie neužima nieko, ties jis yra brūkšniukas padėtas. Ir tai vis tiek trys tada tos... 15, 14 skaičiuojam, kad yra paskutinės dvi, jos krenta automatiškai, 13 peržaidimo žaidžia. O tai čia Kauno Vilniaus Žalgirio akademija šitą situaciją pasunkina. Mačiau, buvo ant relegationo dabar. Šiaip ten gali apskritai pusę akademijų ten. Taip, ten jau, nes ir buvo tokia, kad nu, dabar pagal dabartinę lentelę Jonava paskutinė, Vilniaus Žalgiris berods prieš paskutinius. Jo, Vilniaus dabar dar būtų tokioje vietoje, kur žaistų peržaidimą. Ten kažkas, nu Sitis dabar turminį. Jeigu be Sičio, tai taip, Žalgiris. Tai kiti traktavo, kad Sitis ir Jonava krenta, o Vilniaus Žalgiris belieka. Tarsi man žaidžia peržaidimą. Dabar jau ne kitaip. Okay.
Dar kol tu, kiek turim dar kažkiek laiko, ne? Viskas gerai, kalba. Ne, nes berot pirmas, sakė, ne? Ne, ne, galim kalbėti. Oi, tai jeigu galim, tai žinok, mes dar smagiai šnekas, tai galim. Max iki pusę dviejų, ok. Okay. Gerai. Oi, tai labai gerai. Super. Nes dar turiu porą klausimų dienų. Ir žiūrovai šiaip daug mūsų kontributoriai. Tai va, aš jau ir norėčiau pereiti prie jų. Tai gerai, aš dar vieną tokį trumpą apie, dabar vat rinktinę, jau faktas, žais Darius ir Grienio, nebebus čia tų mėtymus, turim stadioną. Tas pats su Taurė, Taurė anksčiau turėjom tradiciją, kad kilnodom ten kas, nu kaip pasisiūlo patys apskritis. O, tai kaip tarkim bus dabar su U21 ar moterim, dabar jau Jonavoje žaidžia pastovi paskutinis kelis. Ar bus kažkokia vizija, kad nu bent tas rinktinės regionam duot parodyt ir nu tarkim atsirinkė, kad Alytus, Marijampolė ten atitinka Jonavo stadionai, viešbučius ten tą visą infrastruktūrą ir kas kažkiek ten atvežė tiem žmonėm. Nes Telšiuos, pavyzdžiui, atsimenu, žaidė prieš kokius 7 metus su Farerais Baros, tai ten pilnas stadionas buvo ten Telšiuos. Tai vat kokia vizija yra su tom dviem rinktinėm šitoj vietoj? Tai nacionalkė viskas kaip ir aišku, bus Kaunas ir kol Vilniaus neturėsim 100% žaisim. Dėl turės finalą, kad jis laiką bus Kaune, nežinau, matysim, vėlgi daug kas priklauso nuo komandų. Pavyzdžiui, šiais metais tikėjomės, kad bus atmetus viskas, kad turėjo būti ir būtų, manau, buvę žymiai įdomesnis ir daugiau žmonių, jeigu vietinė komanda būtų dalyvavusi, vis tiek Kauno Žalgiris stipri bazės ir galių ir taip toliau. Tai vat norėtųsi, kad būtų taip. Ar kelsim į kitą miestą, matysim, dėl jaunimo, tai moteris pavyzdys žaidė irgi paskutinės rungtynės Jonavoj, dabar spalį žaidžia Vilniui, gruodį yra numatytas Vilnius arba Kauna. Tai irgi žiūrim pagal oro sąlygas, pagal laisvas arenas, stadionus vadinamus, kada kas laisva, jaunimas taip yra dabar Jonava numatyta, anksčiau žaidė Marijampolė Lietuvi, bet nu, jau šiek tiek irgi pabodo iš organizacinės pusės būti tiek Marijampolė Lietuvi. Kitais metais mergaičių čempionatą turim U19 finalinį etapą, tai jis vyks Kaunas, Jonava, Marijampolė ir Alytus, keturi miestai. Kaunas, tai, nu, rotuoja. Okay. Bet vežiosit kažkiek, ne, tas rinktinės? Bet vėl, nu, einam į tą iš organizacinės pusės aplink Vilnių, aplink Kauną ir tos esančius regionus. Nu, Telšiai buvo kažkada, buvo netgi ir taurės finalas, kalbėjom. Atidarymas buvo. Galbūt galimybė Utenoj surengti vieną kitas rungtynės, bet iš trenerių pusės jie irgi nelabai nori keliauti, įpratę prie vienos, Jonavos ta infrastruktūra šiandienai tikrai yra gera ir gaila, kad tas klubas taip prastai atrodo bendram kontekste ir tikėtina, kad krenta lauk iš pirmos lygos į antrą, bet ten infrastruktūra šiaip, labai gera. Jo, aš ten, kai dažnai lankaus, tai iš esmės ten yra įspūdinga viskas, kas yra tam toj bazį. Pamato, ten jokių nei pastabų atvažiuoja, visi sako, viskas yra gerai. Nu, tas man nėra prie ko prikyti. Taip, stadionas, arena, baseinas. To paties miesto požiūris, meras irgi tikrai adekvačiai žiūrintis sporto reikalus, prisideda, myli tiek futbolą, tiek krepšinį ir yra vėl. Pagal tai irgi dėlioja tam tikrus niansus. Jo, nes ten, matro, tik stadionė, čia toks vlogas rašė, kad šiaip žiauriai mažai žmonių buvo su ten šito Velsų. Lietuva, Islandija, paskutinės, nu, kurio čia rudeniškesnis oras. Bet vėl, ta pati diena, kada žaidžia nacionalinė. Jo, tas tai irgi buvo. Pats net nevažiau, nes nu, tiesiog fiziškai nespėsi. Nes, nu, išsakau, bet tas jaunimui, manau, irgi žiūrovas yra. Vieną prasilenkė, vieną minus, nu, tada viskas tvarkoja gali. Tai, dar, o vat apie tą taurės įkilnojimą, o gal būtų, va, tarkim, visai variantas, aišku, kažkiek ten, nu, konkurencija pažeidžia, bet jeigu iš tos atmosferos pusės panašiai čia kontempliuoja, tik tais galvoju. Nu. Jeigu, vat, finalas turės, turi dvi komandas ir finalą, nu, žaidi kažkurios iš vienos ten ištraukus burtus, kad, nu, ta būtų atmosfera bent, sakykim, nes ten tuščiam stadione žaisti turbūt nieks nenori. Na, Žalgiris pamakėjo tokį variantą, kad duodam finalą Vilniaus Žalgirio, nežinau, LFF stadione arba būsimam kokiam nacionaliniam arba policijos tam. Tai burtai kažkas monetomis. Nu gerai, dabar tarkim žaidžia Transinvestą ir Banga. Čia žinai, kas galėtų Grieno būti papildomą generaliniam remėjui, jeigu bus iš lažybų bendrovės generalinis remėjas papildomą reklaminę poziciją nuspręsti. Kur taurės finalas? Nes tarkim yra variantą, krepšinį čempionų lygos Final Four vyksta vis laik kažkurios vienos iš keturių komandų ne, šitas. Ne, nu. Čempionų lygoje, kur dabar ten ta trečia lyga. Tai tenais kažkurį laiką Final Four vykdo bent vieno iš keturių, kad būtų taip, pilna salė. Žinai. Tad pats pasakyti, trečia lyga ten buvo. Nu, krepšinėje. Bet man tiesiog, žinai, žinant, kad nu, Darius Girieno stadioną dabar, pavyzdžiui, surinkti žiauriai sunku, vat, kaip, tai, kaip sakai, ten Transinvestai ir Šiauliai. Nu, būtų Kauno Žalgiris, būtų kita istorija. Dėl to ir darai tą visą savaitgalį
paminint 100 metų futbolo istoriją, kada prisijungėm prie FIFA's, pritraukėm ir darėm tą tokį šventinį savaitgalį ir tą šventę bandėm padaryti vėl su visa pagarba klubams, kad nu, Transinvesto tą istoriją, kaip jie žaidė, kaip tapo čempionais, irgi yra faini, nes visi pradėjo apie tai kalbėti. Bet iš kitos pusės, jeigu žiūrint, jeigu būtų kokie du stipriausi klubai finale, manau, kad būtų vėl visai kitas ažiotažas. Kauno Žalgiris su Transinvestu. Praeitų metų stadiono atidarimo istorija ir taip toliau. Tiesiog nu, sunku pritraukti yra daug reikalų, tarkim, padaryti va, tokį taurės finalą, tokį, kaip Darius ir vienas stadioną, kad ten būtų nu, 7-8 tūkstančiai. Nu, čia taip prisireiškius daug reik pievos apšį, kad ten sueitų daug žmonių, nes nu, jeigu tai ne va, pernai gerai atidarimas buvo, čia iš esmės iš savęs buvo nu, selling pointas. Mm. Bet va, tarkim, bam, kitais metais iškris ten Sūduvą su Džiugu. Na, šiemet į legendas ir į taurę, nu, bendras biletas buvo pardavėm 6,5 tūkstančių. Nu, tai va, tai prie to, šiaip sakyt, skaičius geras. Nors tikėjau, kad bus 10. Nu, skaičius nėra blogas. Buvo viskas labai skaičius nėra blogas, sugrįta. Jeigu tai paimtum, 6,5, bet kai dėdį dar išsigrinęs stadioną, kur 15 tūkstančių, tada žiūri, atrodo, kad... Atrodo pustuštis. Dar prie to viso savaitgalio renginio irgi turim klausimą, ar nebuvo padaryta klaida, kad tuo pat metu tą savaitgalį vyko kitų lygų rungtynės? Nu, A lyga, Riteriai, ar ne, žaidė... Žalgiris, Sūduva. Tai va čia ir sprendėm pagal kalendorių ir leidom, kadangi klubai, kurie žaidė, neturėjo daug iškviestų žaidėjų į rungtynės, buvo priimtas sprendimas, kad leidžiam jiems žaisti. Vardant to, kad po to tą sezono pabaiga neaišku, kokie bus orai, kad pabaigti laiku taip, kaip suplanuota, ar nedaryti jokių nukilnojimų, vien dėl tos priežasties. Nes kažkiek dalis žmonių, kurie gal, ta prasme, ir akademijų vaikai, vis tiek kitą savaitgalį būtų galėję tada atvykti, jeigu nebūtų reikia tų rungtynių. Tikrai yra tos, vadinkim, tiesos, bet tu visų rungtynių nu, negali fiziškai, nu, nepadarysi, kad iškelti ir kad nieks nevyktų tą savaitgalį, būtent tik tai tas, aišku, siekiamybė galėtų būti tokia. Mm. Nu, o sekmanį, kai taurė vyko, nežaidė nieks parose, ne? Ne, lygos... Šeštadienį tik vyko. Ne, šeštadienį vyko. Okay, per tą legendas. Iš esmės, o kaip iš UEFA's po viso šito renginio? Iš UEFA's blogai, nes FIFA buvo legendos. O, atsiprašau, FIFA, atleisk, man kartais dar tas yra. Aš tik neseniai pradėjau skirti, už ką Infantino yra atsakingas. Po FIFA šito serialo lengviau. Gerai, tai visi šiaip, patenkinti. Yeah. Šiaip kas nustebino, kad žaidėjai, nu, irgi kalbė yra jų vadovas, ten toks Javieras, kuris atsakingas už tas, nu, sako, irgi pasižiūri, iš socialinius tinklus numirgėjo, kad jie Kaune, kad ten kas patūsint išėjo ir taip toliau. Ir nu, buvo tas geras vaibas ir visiems žaidėjams patiko. Ir jie sako, nu, neįsivaizdavo. Arūnui Tūsas bus... irgi patiko, sakė. Mes ten pat buvo. Nu, plius minus ten pat baigė vakarą. Antradienį atsigavo, sakė. Jau gerai. Aš jau antrytą atsigavęs buvo, nes reikėjo atsigauti. Tai patenkinti tikrai buvo vėl. FIFA prezidentas, visa jo ta delegacija irgi tikrai buvo patenkinti viskas. Nu, kalbam dabar apie tai, kokį naują renginį suorganizuoti Lietuvą. UEFA, aišku, kažkiek gal žiūri ir patraukia per dantę. Nu, tas pats ir su Aleksandru, su UEFA's prezidentu pakvietėm atvykti pas mus. Ne, sako, aš važiuoju į UEFA's legendas, į FIFA aš nevažiuosiu legendas. Okay. Toks pasišpagavimas normalus. Tai... Okay. Prie to LFF taurės finalo, ar ne, Transinvest laimėjo ir visiems dar vis aktualus tas klausimas, ar jie kitamet galės dalyvauti UEFA Europos konferencijų lygoj. Buvot minėję kažkur, kad gali tekto atsakymo iš UEFA laukti net iki pavasario, ar ne, ar iki vasaros. Dar vėliau, jo, jo. Taip ir bus. Realiai, tai dabar naujausia info, kad kovo mėnesį bus dokumentų pateikimas, kad reikia išimties jiem, nes netitinka 3 metų to, vadinkim, scenarijos situacijos ir viskas. Ir kovo mėnesį jie pasakys, ar šis tenkina mūsų tokį prašymą. Jeigu tenkina, nu, tada jau galiu prezumuoti, kad okei, tikėtina praeis tą dalyką. Okay. Nes čia ir taip, prie šito reikės vykdomojo komiteto sprendimo, nu, tai tarkim, mūsų tai vaka, manau, viskas... tikrai patvirtins, viskas logiška, o vat spręsų jie. Lamba, bet čia sudėtingai. Sudėtingai, nes jie, sudėtis žinai, ir visi kiti sudėtis, tai. Jeigu tu dalyvauji, tai gal tai patys finansai, 240 tūkstančių eurų, nedaug, nei mažai. O licencijavimas vyksta nu vėl. Kokia logika? Dėl to, kad pas mūsų sezonas taip prasideda, turi klubai gauti atitinkamo rango licencijas vietiniam čempionate ir tada jau vyksta tarptautinių klubų licencijavimas. Nu, tai yra normali procedūra iš jų pusės. Jo, tai komanda rinkti reikia, žinai, viską pagal tai, ar dalyvausi, ar nedalyvausi. Šiemet irgi Vilnius, Kaunas, Kauno rajonas, Panevėžys sužinojo, ar dalyvaus ar ne gegužės mėnesį, kada nu, tas visą laiką gavo licencijas. Visą laiką. Tai žinom, kad nu, jie susitvarko, jau turi tą patirtį ir ten nebūna kažką. Aš tikiu, kad viskas baigsis sėkmingai. Ir 4 komandos Lietuvą atstovo.
Nu, tai keturas, bet kratvi, čia geras atsakymas buvo. O aš apie tos renginius, tarkim, va, jo praėjo tas FIFO legendos merginos dabar bus. O, kokių dar yra minčių iš tų didžiųjų renginių, kas, tarkim, va, kažkada buvo U19, ne? Prieš kiek čia metų? Daug jau, ne? Nemažai, man atrodo, čia buvo. Tai U19 jau senai buvo. Spalvė tai kartu. Čia viską iš pasako, su ką planuojam, po to nereikės konferencijų daryti. Jo, bet labai įdomu, kas, va, yra kokie šansų, kad kažkada ten U19 vėl gautume Europos čempą, ar ten U21. Nu, U21 turbūt jau sunkiai. Turbūt dabar stadionų neturim. Buvom pateikę prašymą surengti jaunimo čempionatus U17 ir U19 Europos. Berniukų. Jo, berniukų vaikinų. Tai 25 ir 27 metai. Nu, bet ten, kaip sakau, politinė partija žaidino ir supranti, kad ten negausi dėka savo infrastruktūros ir pagal komandų skaičių. Nu, ir turėjom 26 metų pateikę paraišką Europos salės čempionatui organizuoti. Uh-huh. Tai buvo planas Vilnius Kaunas, dvi arenas, 16 komandų, viskas kaip ir logiška. Ir buvom kalbėję su agentūra dėl finansavimo gavimo, nu, praėjom visus tos bidus ir taip toliau. Ir likom tarp 5 pretendentų, kas gali rengti šitą renginį. Mes, Latvijai, Suomijai, Belgai ir Prancūzai. Okay. Ir dabar buvau tam komitete UEFA, kadangi tas santykis su UEFA yra geras, nu, taip face to face pasišnekėjom, kokia yra situacija, nu, ir supranti, kad politiškai tu negausi to čempionato tikėtina, kad gali gauti didesnės šalės, tokios kaip Prancūzija arba Belgija. Tai ką padarėm, susikoperavom su Latvijais ir kartu su Latvijais teikėm bidą. Tai pateikėm jo, kad vyktų Rygoje ir Kaune ir sprendimas bus gruodžio mėnesį. Dar ką, kad nelikti be nieko, tai kitiem metam pateikėm prašymą, nu, dabar va, derinam paskutinius dokumentus, kad irgi gruodį spręsės turėti kitų metų futsalo čempionų lygos finalinį ketvertą. Okay. Taip, Latvijai pernai turėjo, ne? Jo, neklystų. Rygo. Tai norėjom daryti Kaune, bet vėl teiksim prioritetą Kaunui, kad turėti Kaune, bet Eurolygą, neaišku, kaip Kauno Žalgiris ir kaip tik tos datos, kaip gužės menuo yra, kada Žalgiris gali žaisti Eurolygos play-offs. Tai jeigu žaidžia taip, tada ne. Tai tada Avia Solution Group irgi arena užimta, berods rankinio čempionatas vyksta, tai tikėtina, kad teiksim kaip antrą opciją Klaipėdą. Tai okay, va šitie du dalykai iš europinės pusės iš UEFA ir kitais metais mergaičių čempionatas iki 19, o iš FIFA's pusės, tai nežinau, kalbėjom su Džianiu, norėčiau kažkokį politinį renginį padaryti, tai būtų stiprus reikalas, jeigu pavyktų atvežti FIFA kongresą į Lietuvą. Bet, nu čia, kai aš sakau, galbūt į kadencijos pabaigą, nes nu dabar nerealu, nes jau viskas užbukinta, kitais metais vyks FIFA kongresas Tailande, tai po to 25 dar neaišku, po to automatiškai vyks turbūt per pasaulio čempionatą, nu, tai jau ten dėliosis reikalai, tai galbūt kokiam 27 ar ten 28 metam. O šiaip tai beach soccer'is populiarėja ir vat irgi apsišneikėm, kad galbūt galimybė būtų rengti kokį paplūdimio čempionatą pasaulio, statyti laikiną areną, kuri galėtų, nu, vat tokį grandiozinį padaryti, arba dabar futsalas moterų atsirado. Paleidžia pirmą kartą istoriją moterų pasaulio čempionatą. Tai vat, nu, bandysim kažką, nes nu, į kitus nelabai kažką išnešė su infrastruktūra organizuo daugiau. Nu, vat, jo, čia turbūt kai Vilnius, jeigu gal kaip Vilnius, Kaunas, Klaipėda, tris stadionus turėtume, galėtume tikrai drąsiai aplikuotis jaunimo čempionato pravedimą. O tas U-ten 17-19, nu, be šansų turbūt ten gauti. Jau negavom, jau paskelbė. O turbūt po NATO viso to samito tą kongresą, kiek lengviau turbūt prastum, kai parodai, kad čia buvo visos pasaulio viršūnės. Ir kiek per NATO, tiek tas pats Eurolygos Final Four organizavimas irgi, nu, prisideda Paulius dabar CEO, Bodiroga yra prezidentas, Bodiroga labai geri draugai su UEFA vienais iš vadovybės, tai tenka su jais bendrauti ir vat, nu, tokiu vat, kaip salės čempionatą gauti Europos yra realu vien pasitelkiant tą patį krepšinį. Aš apie irgi tą kongresą dar kalbų turminį, kur jau suvažiuoja kongresas, tos FIFA galvos. Bet vėl čia tada atsiranda klausimas maždaug apie 1000 žmonių atvykstančių, tai reikėtų didelio valstybės prisidėjimo ir taip toliau. Tai, čia 1000 vien atstovų, nu, čia be spaudos. 211 federacijų. 211 federacijų, kiekvieną federaciją į kongresą siunčia visą laiką 3 žmonės. Tai jau yra virš 600 žmonių. FIFA staffas, organizacinis komitetas ir jau tada visi suvažiuoja užsienio svečiai, tai jau dar medija ir taip toliau, tai jau virš 1000. Ok, nemažas. Tai tarkim, kokio Litexpo galėtume galvoti. Nu, lietuviai šitoje vietoje, ką turi, tą turi, jau tos organizacinės patirties. Jo, tai mes per šitą žaidžiam. Turim sales ir turim
know-how. Taip, nu, standartai pas mus, sakykime, tikrai nėra žemi ten organizuojant tokius renginius, patirtis tai, viskame, visose sektoriuose. Nesigiriant, tu priemi tikrai tam dabartiniam Dariaus ir Girėno stadione gerai tas komandas ir visas išvažiuoja patenkintas, visas delegacijos tikrai apšokdintos, viskas yra įgyvendinta. Nu, ir tu pats dabar buvau Bulgarijoje, nu, tai ten katastrofa. Ten yra tragedija, kokiom sąlygom mes buvom. Šmečiau, peržiūrėksiu į prinskriną, kur žiūrovai sėdė stadione ir ten kėdės dulkinos ir mečiau, skudarė LFP kėdėms skundžėtės. Tas pats VIP-as irgi, nu ten jau nekalbu apie ten gėrimus, maitinimą, nu ten ojoj, blogai labai. Jau kalbant apie tai, kad net tų žmonių nebuvo, nei vadovo nebuvo, nei prezidento, nei generalinio. Nieko. Tai ten jau Bulgarijoje baisu vadovą maitį į stadioną. Jo, tai atsiuntė viceprezidentą, kuriam 69 metai, jisai yra 28 metrų, jis dabar ramiai nusikau. Iš pačių galvoju, kad ten man dedikuotas buvo tas švilpimas, nes, nu, po pirmą įvardžią ten jo atsisuko, pradėjo badyti pirštai. Sakau, čia mum, gal mes, kad tipo, per daug įsišokam, žinai, kad čia džiaugiamės. Ne, sako, čia ramiai, mum, čia mus nori atstatydinti ir taip toliau. Nu, sakau, tai kaip tu. Nu, sako, žia, pas mus įtas yra labai paprastai. Man paskutiniai metai, iki 70 metų aš galiu būti, aš atbūnu 28 metus, nu ir visk. Tai jis yra 28 metus, kai viceprezidentas, o federacija pradėjo dirbti ten nuo 70 kažkelintų metų. Nu, ir tu supranti, ir ten toks sovietmetis, kad ten dievė tu man. Blogai. Okay. Nes daugiau 28 negali dirbti, ne? Ten yra tas limitas. Ne, 70. Jeigu būtų, žinai, jam šiam 5, tai manau varytų į priekį dar. Traukto. Okay. Ir tai, žinai, sako, mes pagal UEFA, nes UEFA irgi iki 70. Okei. Okay. Kodėl rinktinės aprangos namų aikštėj būna raudonos? Nebebus daugiau raudonų, kitais metais grįžtam, turėsim naujas aprangas, grįžtam prie dviejų spalvų, geltoną ir žalią ir viskas. O dabar tai įvairiai papuola prieš komandas, kurie žaidė, UEFA irgi parenka tam tikrą ir tada mūsų buvo keli atvejai, kada neturėjom fiziškai tų aprangų tiek, kiek turėtų turėti ir taip toliau. Šiek tiek keisi buvo U21 dabar su Islandais ir jūs su serbais buvo tos, kur klausimų kiek kėlė. Čia vėl UEFA, tu pateikė UEFA irgi kartais parenka, sako, jūs būsite tie, jūs tie. Nu, bet kaip ir minėjot, kartais net neužtenka, taip, ne? Tai čia ir klubai susiduria su jo, Hummel problemom, tai irgi klausimas, tai ar esat patenkinti tuo, kaip dirba Hummel ir kiek tai dabar mes galioja sutartis su jais. Turim patvirtinti naują dizainą, tikrai bus gražios įdomios aprangos, bus geltona žalia ir užsivešim tikrai sočiai, ką turėti. Nes ir su atributika, ta pati paskutiniais kartais, kada vyko rinktinės rungtynės, ta pati taurė, kada vyko žvaigždžių, tas vadinkim savaitgalis, tai tikrai buvo poreikis ir matom, kad to atributika yra paklausi ir žmonėm reikia, bet nebuvo tinkamų dydžių. Čia buvo berods irgi komentaruose, kad nebuvo. Iš tikrųjų, aiškinamės tą situaciją, tai kalbėjom su Hummel atstovais, kad, nu, žiūrėkit, turit užsipirti, nes nu ateina ta mada ir ateina, nu, kaip pamačiau, kad žmonės ateina į stadioną su marškinėliais arba prieš rungtynes, matai, ten kokiai Mėgoje, Kaune ar Akropolyje eina žmonės su rinktinės marškinėliais, ar ten toj pačioj Laisvės alėjai, nu, yra smagu. Tai manau, kad ateina po truputį ta tradicija, kad to merčio, tos atributikos pardavimai auks, ką rodo šie metai. O dabar galvoju, po kiek metų čia žalia pranga grįžta? Daug, ką ne, praėjo laiko. Mes turėjom gal... Turėjom kažką. Turėjom ir praeitą ciklą žaidėm, man atrodo, kažkas. Žaliom? Buvo kažkiek. Pas mus dabar yra trys spalvos. Bet ta žalia vėl netolygi. Man asmeniškai dabartinė, kuri buvo, ta žalia, man jinai yra per tamsi, per slogi. Ir dėl ko mes jos neėmėm, nes žolės tas kilim. Susidės. Ir toks... Tai nuėti tą riterių žalę. Kislotną. Ne, iki tokios nedėjo. Bet su... Einam link Kauno Žalgirio žalumo. Kažkas kaip Žalgirio žalumas truputį į žalės. Šviesesnė. Mm. Bet su Hummeliu sutartis vis dar yra ir liks, ar ne? 26. Turi 26. 3 metai. Ir kaip yra su Hummeliu? Ar turi Lietuvos Hummel ar ne tas visas padalinys? Kiek yra tos bendrumo su tuo, kas yra Danijoje? Ar ne? Nes pasižiūri, pavyzdžiui, kas yra Danijoje tose komandose, kurios irgi naudoja Hummelį, ten Evertonas, pavyzdžiui, ar ne Premier lygoje, ir tu matai, kokia ten yra pasiūla tų aprangų, dizainai, visa kita, ir čia Lietuvoje mes turim, nu, tuos, sakykim, taip, pačius paprasčiausius variantus. Ne, tai tarkim, patį dizainą, va dabar jie atsiunčia modelius, kurie yra galimi, ir mes, nu, renkamės, maketuojamės dizainą, nu, jau jie irgi pasidarė šiek tiek lankstesni, negu buvo anksčiau ta statinė su tom savo varnelėm, nu, taip, toliau, tai dabar jau bent jau turim tą vytį savo įspaudą, ir
taip toliau. Tai juda šitoje vietoje į priekį, turi tų pavienių rinktinių, jie turi ką iš rinktinių. Senais laikais turėjo Afganistaną, Danus, mus, dar gal kažką turi ir keletą klubų, tiek Ispanijoje, Anglijoje ir taip toliau. Tai bandom, bet čia klausimas yra Lietuvos distributoriaus ir grinai finansiniai ištekliai. Turi užsipirti, turi pastoji tą likutį sandėlio turėti. Jau nekalba apie tai, kad klubai irgi didžioji žaidžia ir to... išteklių reikia nemažų, bet nu, šiemet buvo jau klubų, kurie ir bėgo nuo Humelio sezono pradžioje, neiškentę, negaudami tuo, ko jam reikia. Taip, o mes matom atributikos pardavimus, dėl to irgi nuėjom, kad pradėjom savo kurtis tam tikrus dalykus, kalbamės irgi su tam tikrom kitom įmonėm, kurios galėtų merch mūsų prekiauti ir kad turėti tam tikrus ne vien tik tai Humelio dalykus. Tai Humelis šito vietą neprieštarauja ir bandom pagyvinti tą merch. Ir esu girdėjęs vieną dalyką, nežinau kiek tai yra tiesa, bet kad Danijoje tam jau pagrindiniam Humelį yra dirbantis lietuvis. Jo, Martina. Bet jis nelabai rūpinasi tuo, kas čia su Lietuva, ar ne? Kažkaip. Jis buvo atvažiuoja į metus kartą arba ten pasiskambini ir taip toliau, bet nu, mes kiek kartų buvom siūlę daryti kažkokius promo dalykus marketinginius, kad žiūrėkit, nu, jum turėtų būti įdomu, mum turėtų būti įdomu ir padarom kažkokį įdomų dalyką, tai jie taip dažniausiai nelabai įsigyvendina arba jeigu reikia įsigyvendinti iš mūsų pusės. Ten irgi mąstam pasidaryti futbolo kamuolius su mūsų dizainais dedikuotis ir taip toliau, bet nu, at, kas sakytume, darom 50-50, federacija 50, vat Humelis tarptautinės prisideda, tai taip nėra. Jie nuleidžia ant vietinio distributoriaus ir tada vietinio... Jiem turbūt per mažą rinką, aš taip įsivaizduoju, ar ne, kad... Taip. Jie vien Skandinavijoje savo kiek turi ar nereikalų. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Gerai, toliau Tiesu pereinam prie, jo, prie mūsų žiūrovų klausimų. Kontributorių pabrėžiu. Kontributorių. Labai mažai šiaip mes nežinikėjom iš futbolo bendruomenės. Yra, tarkim, iš federacijos nei vienas žmogus. Gerai, išleisiu įsakymą, kad žiūrėkite. Pagirsim dar kartą apie išyrių, pagaliau čia tai įsijungė. Vertė mane paraudonuot šiek tiek, bet smagu. Gerai nuotaikai, panevežys savaitgalį buvo. Gerai, vienas iš klausimų apie drausmės komitetą. Buvo čia ypatingai paskutiniu metu irgi daug situacijų, kur reikėjo tų drausmės komiteto sprendimų. Tai ir situacija, kai Džiugas pažeidė nuostatus dėl trijų lietuvių aikštėj. Dabar čia po taurės pusfinalių irgi ten su Arturu Dolžnikovu ir kortelėm. Su teisėjais, Jurijaus Kendišo, ar ne, visas tas. Ir tie sprendimai labai ilgai nepriimti ten kur pasaurimą, ar ne, futbolo SLT, kad kažkas atostogose, kai reikia tų tokių sprendimų greitų. Ar sutinkat, kad tai yra nelabai normalu? Sutinku ir jau gavo savo porciją dėl priemamų sprendimų trukmės. Vėl iš kitos pusės atnaujinom visą sudėtį, pakeitėm visą drausminį komitetą ir atėjo... Čia po visų šitų ar prieš? Ne, prieš. Ai, prieš. Ir atėjo visi nauji žmonės, nes anksčiau galėjo drausminiam komitete būti nebūtinai su teisiniu įsilavinimu. Turėjo būti atitinkamas kiekis futbolo žmonių ir taip toliau. Tada buvo vėl jisai sukomplektuojamas visiškai lengviau. Dabar UEFA, kur yra teisiniai organai, ten turi būti būtinai žmogus su teisiniu įsilavinimu. Be jo, tu negali. Apskritai negali būti drausmės komitete žmonių, bet teisiniu įsilavinimu. Yra vienas žmogus leidžiamas, kuris yra susijęs su futbolu. Okay. Visi kiti yra teisininkai. Su teisininkams, tai mūsų drausmės komitetas nėra pagrindinė veikla, jie nėra tatas federacijoje, yra nepriklausomi, kai aš sakau, ir tai yra neapmokamas darbas. Nu, ir jie automatiškai, vienas išvažiavęs, kitas darbo reikalais konferencija, kitas atostogose ir tas sprendimas nu, vilkinasi. Bandom kiek įmanoma operatyviau ir manau, kad susitvarkysim šitą klausimą. Bet čia lemba biškai, man iš mano pusės žiūrint biškai kvailokai. Tai iš futbolo kad... supratimą, jo, bet tai, ką mes esam padarę, prie jų dadėję be balso teisės patariamuosius žmonės, kurie yra kaip ekspertai. Tai taip ir apsižaidė tą situaciją. Tada yra ekspertinis balsas patariamasis drausmė. Nes ten, žinai, jeigu vien teisininkas taip, visiškai taip, futbolė nesigaudantis, tai jam priimtų sprendimus, nu... Taip. Esu buvęs. Kur? Nu, posėdį. Aiškinės jo teisės. Ai, tuo ekspertu? Nu, jo, o dabar žinau, kad jo ir pasikeitė ir visi teisininkai, taip. Čia žinoma. Okei. Okay. Kitą bairį prisiminiau, papasakosi po podcastu, kad pasakai. Tai pasakok dabar? Negaliu. Nežinau, ar nesupyks po to Arūnas, kad paviešinau, tai po to. Gerai, po. Supyksi tada, jeigu jau galvoju, tai supyksi. Okei. Irgi yra vienas dalykas, irgi, kas liečia nuostatus dėl tų trijų lietuvių, ar ne, būtinų aikštėje.
ir ne viena situacija moterų futbole, tiek vyrų, nu, čia konkretus pavyzdys, esame apie tai kalbėję ne kartą, Joniškio Sanet, vis traumą patiria vartininkė Lietuvė ir vis tas keitimas, ar ne, tokia išlyga. Ar yra atkreiptas dėmesys į šitą dalyką, nes nu, tikrai per dažnai tai kartojas ir ar yra įmanoma kažkaip moterų asociacija kreipiasi, užkirstam kelią. Milda direktorė, Artūras prezidentas kreipiasi, nes yra manipuliuojama ir klubai irgi. O ten akivaizdžiai labai. Ten yra blogai, bet ten yra klausimas su vienu žmogumus, kuris, nu, taip piktybiškai, kai aš sakau, kenkia, dažnai išeina į eterį, prirašo visokių vairiausių dalykų, tai Vytautas Paunksnis. FK Šešupė, ar ne? Taip, kuri yra susijungus dabar su, mes ten dėl, jis buvo atėjęs pas mūsų vykdomą į komitetą dėl pavadinimo, dėl klubo ten sujungimo, nu, kur yra, nu, teisiniai reikalavimai visiškai neatsižvelgimi, tai tas pats yra ir su ta rotacija ten. Tai yra dabar atribuotas nuo to klubo ir jau patys vadovai bendrauja su federacija, tai yra pritaikytos sankcijos. Tai ne tik ta problema. Ten daug, daug problemų ir čia pirmas, kur buvo atvejai ir praeitais metais merginos kreipės dėl pinigų ir šiais metais, tai čia dar anksčiau nebūdavo, nieks neskreipdavo, dabar jau vienintelis klubas, iš kurio kreipės kiekvienais metais. Ten labai įdomi valdymo struktūra ir metodai. Ok. Kas renka ir skiria U15, U17, U19 rinktinių trenerius? Tvirtina vykdomasis komitetas, o pateikė techninis departamentas. Tai šiandien dienai tai ir buvo, kai aš sakau, ankstesnės mūsų dabartinės VK nebuvo. Buvo, vadinkim, senasis VK plus administracija, aš Tomas ir techninis direktorius, kada buvo patvirtinti treneriai, o dabar didžioji dalis trenerių baigėsi sutartis. Yra įkurta sporto grupė ir norim įsidiskutuoti, koks turėtų būti tas modelis. Ar leidžiam techninių direktorių parinkti, ar visgi įmamės patys ant savęs, atrenka jisai 3-4 potencialius kandidatus į vieną kitą poziciją ir tada sporto grupė mes įsidiskutuojam ir priimam atitinkamus sprendimus. O kas toje sporto grupėje dabar yra, iš ko jis sudaryta? Yra departamentai skirtingi, tai yra A lygos departamentas, pirmos lygos, moteris, tada kitų futbolo suinteresuotojų, tai yra apskritis, šakinės asociacijos, tada yra paplūdimys ir futsalas po vienu, tada yra teisėjų atskiras departamentas ir trenerių rengimas. Aš esu, yra Edgaras Jankauskas, yra techninio departamento žmonės. Nu ir mes reguliariai susitinkam ir einam apie tos klausimus. Mm. Tai va dabar baigsis ciklas, sėsim, įvertinsim trenerių darbą ir žiūrėsim, kokie pakeitimai yra numatę. O čia kalbant apie va tą trenerių parinkimą, man irgi kaip iš krepšinio atėjusiam labiau nei iš futbolo. Pats turbūt, nu žinai, kad krepšinį būna taip U15, ten treniruoja tos kartos, ten visų akademijų. Būdavo, dabar jie dabar nuėjo. Irgi nuėjo, ne? Apie šitą nebuvo svarstama, kad kalbam, tai tas, kas trenerių, bet mintis tada, kad bent jau asistentas turėtų būti tas, kuris pažįsta tos vaikus, arba yra tos kartos čempionate dalyvaujančios komandos ten. Krepšinį kažkada buvo netgi toks parodas, kad tampi čempiono ir automatiškai būni rinktinės trenerių. Nu, bet ten krepšinį būdavo, kad realiai visiems visas štabas būna bent ten 3-4 akademijų trenerių miksas, nebūna, kad tenis atsivėta savo. Tai kalbam apie tai, kad tikrai turėtų būti tas žmogus, tarkim, baigęs karjerą, yra vyr treneris, ane paskiriamas, kaip buvo Veličkos atveju, Mario Stankevičiaus ar Ražanausko atveju, o tada šalia jų yra būtent tie treneriai, kurie dieną iš dienos dirba su tomis akademijos ir su ta vaikų amžiaus grupė. Ne, nes man tas toks šiek tiek tu ateini iš šono, nei tų vaikų tu matęs nuo mažens, nei kokie psichologiniai niuansai, kas kaip taip, su kuriuo bendrauti, ateini savo ideologiją, bandai, kai kitas treneris jos ten nuo 6 metų visus Lietuvoje žino, nes prieš vienu žaidžia, kitus treniruoja, tai man toks šiek tiek Yra tada pamąstymų, kad galbūt vyri treneris ok, o tada yra visas kitas štabas. Kolektyvas iš ten ir tada jau jie rada bendrą tarpusą sinergiją ir bendrauja sezono metu stebi tos vaikus. Nes, nu, kaziukas, va, prašau, va, krepšinį visus susiaugina ir, nu, man tiesiog logikos prasme, nes tie treneriai keičias ateina, bet, nu, visiems tu turi pažinotos vaikus jų galimybės, tu ten per nu, kiek laiko tau turs, kur tu suprasi, ką kas gali, kaip ir panašiai, kai kitas treneris ten, ta prasme, mintinai žino, analizuoja, dirbi diena iš dienos, ten 10-12 metų. Tai čia man tiesiog nesulyginamas informacijos. Kiekis yra, kurį tu turi. Šitą vietą vienintelė grėsmė yra tokia, kad jeigu iš tos kartos padarysi kažkurį trenerį vyr trenerių, tikėtina, kad trauksi savo pusę ir tada, tarkim, X akademijos treneris bus vyr treneris jaunimo, nu, tai didžioji dalis tų žaidėjų bus iš tos akademijos, tai va čia šito irgi. Nu, tai tas yra, krepšinė tas būdavo kažkaip, nu, tai, bet... Imkim krepšinio pavyzdys, kurį dabar rinkti, ne U21, berods, ten Kauno Žalgirio berods dubleriai didžioji dalis, gal vienas kitas, tik tai kitas. Nu, tai va, tokių dalykų nesinuoja. Aišku, palauk, tai yra... ką?
kas? Buvo U20. Čia apie krepšinį. U21, nėra krepšinį, U21, U20, berods, arba krepšinį. Nu, didžioji pagrindis, kuris NKL laimėjo antrą lygą, viskas ten gerai, tie vaikai tikrai žaidžiantis, bet tada iš Lietuvos pusės ten kiti. Čia tas pats, kai su Bivonu akademijos įkūrėjo Andrium, pagal leistum jam, tai jisai visus turbūt iš Bivono, visi kas geriausi. Nu, tai su Ivanu susitinki Bafa visi geriausi, su Dainium susitinki visi ateities geriausi, nu ir tai yra užburtas ratas. Tai, nu, taip, kartais nuo to reikia nueiti. Čia iš vienos pusės viena, dabar ten kiti treneriai ten irgi kalbavo, čia klausiau kaip tik interviu su Marium Stankevičium, šiaip ten pas Gajaus tos interviu ir paties klausiau, kad nu, tada lenda kiti interesai ten trenerių, tevelių vaikai ir panašiai. Tu blogybi čia kaip pasversi visur tų įtakos sferų ir visą laik jau buvo ir visose sportuose, kur kažkas, kas turi įtakos daugiau, bando kažką ištumt. Ir visose rinktinėse, ir visose sportuose, ir visur čia to neišvengsi. Bet tiesiog aš iš to trenerio pusės, kad šiek tiek yra visai kita informacija. Reinholdas Briu, ar ne, buvo patrauktas nuo nacionalinės rinktinės treniravimo, dabar jis techninis direktorius, ar ne, skaitas? Ir U19 ir treneris. Laukia atranka, lapkritį. Tai kaip... Daugiškai žaidė dabar berauce, ne? Buvo čia sakartvelė. Jo, tai kaip sekasi jam dirbti, nes dabar girdim apie jį šiek tiek mažiau ar ne viešoje erdvėje, tai... Dirba savo tiesioginį darbą tam, kam jis ir buvo pasamdytas, plius trenerių rengimas perėjo grinai į federaciją, ruošia visus pro kursus, visas kitas licencijas atitinkam lygmens ir turi tą U19, su kuria siekia rezultato. Yra būtent prie jo prijungtas Deimantas Bička, yra Sederikas grįžęs į Lietuvą, kurį irgi susigražinom, dar turim naujovę irgi gavom... aplikaciją arba laimėjom, tai FIFA įskyrė mums trenerį, yra 20 ar 20 kelios federacijos visam pasaulyje, kurios gavo 2 metų kontraktą, tai jau čia Arsenas Vengeras, kuris daro tą projektą, tai jo rekomendacijom atvyko vienas treneris iš UK, tai turėsim su juo 2 metų bendradarbiavimą, dengia FIFA, kadangi mūsų atrinko, tai va čia jau Reinholdo vadinkit nuopelnas, kad mes patekome tą 20-uką ir užsiema tą visą savo veiklą pagrindinį. Ir tas treneris iš UK, prie ko jisai bus? Jis yra, negali būti pagal FIFA finansavimais, negali būti vyr trenerių, tarkim, jaunimo tarpe, bet baigsis 2 metai, pasižiūrėsim, jeigu adekvatu susikalbėsim, kas uždraus jį persivilioti į Lietuvą, tai žengia pirmosius žingsnius, tai bus kaip asistentas prie rinktinio ir techninio departamento, prie sertifikavimo, prie visų kitų mūsų vykdomų regioninių projektų ir taip toliau. Ir prie nacionalinės? Ne. Nu, jeigu matytų poreikį tokį, jis galėtų prisijungti, bet šiandien jis irgi jaunas specialistas, nemanau. Aš dar tokį neįžiūrovų klausimų pačiam labai buvo. Kasmet pristatinėti tas visas prezentacijas apie biudžetą, darbuotojus, nu vien žodžiu, visos pilnos ataskaitos. O mečiutėms laik buvo tas darbuotojų optimizavimas, nes jis seniau būdavo ten tas, ten dirba, ten kas įdarbintas, kieno ten dirba, nedirba, yra, nėra. Dabar, ta prasme, ten tas optimizuota ar maksimaliai. Ar nėra, kad dabar federacijos tokį biudžetas reguliariai auga, kad dabar vėl, tarkim, ten tas komercijos štabas turėtų ženkliai augti? Nes... Didinam resursus tiek trenerių. Nu, niekada nėra buvo techniniam departamente tiek žmonių, kiek yra dabar. Nei, kad treneriam būtų sudaromos pilnos sąlygos, pilnu etatu darbuotis tik tai pas mus, be jokių kitų papildomų ten šaltinių akademijose, klubas ir taip toliau, nu, tai plečiamės ir investuojam į futbolo trenerius, į techninį departamentą, plus turim augintis komercinius dalykus. Tai... Nu, jo, nes vien LPP stadione surinkti rungtynės ir Darius ir Grėno, tai yra jau nu, resursų prasme nepalyginama. Didėjom proto ribose, bandom optimizuotis, neišaukti labai, bet atsiranda 2-3-4 nauji žmonės, jungiasi vis po truputį. Gerų žmonių visą laiką reikia. Kas nori, prašo. Dar klausimas apie klubus ir akademijas. Skamba taip, klubas dabar privalo turėti ne mažiau nei 33% akcijų akademijose, ar ne? Ar neturėtų klubas investuoti tų pačių 33% į akademiją? Nu, čia kaip pavyzdį pateikia, ar ne, akademijos biudžetas 400 tūkstančių, tai ar klubas neturėtų 130 investuoti tą akademiją, jeigu 33% tai čia, mano prieš tai minėtas solidarumas. Realiai tikslinės lėšos jaunimo ūkdymą. Tai jeigu taip žiūrėt, yra Slovenijoje buvęs pavyzdys, kada 14 berods akademijų yra dalyvaujančių sertifikavime ir visas solidarumas, kuris ateina, atitenka 14 akademijų. O jos toliau priklauso klubams ir taip toliau. Tai čia tas pats būtų buvo siūlymas, bet nu, klubai šiandienai nenori. Tai čia, kaip sakau, iš vienos kišenės iki kitą. Bet priversti irgi negali. Taip. O jeigu nebus klubų pritarimo, mes, vat, pavyzdžiui, Rumunijoje federacija nerado sutarimo su klubais ir Rumunija yra vienintelė Europos šalis, kuri negavo solidarumo, nepanaudojo. Tie pinigai liko UEFA.
Tai mum, mes rasim sutarimą, kad 1,350 000 mūsų rinkoje pasimti ir kad klubai bent po tą 120 000 atskirai gautų. Ja. Irgi ir po to FIFOS renginio legendų viešoj erdvėj buvo nepatenkintų matančių Valerijumi Žigurskį tarp visų tų, nes dirba Rusijoje ar ne, ten kontaktai dažnai būna ir taip toliau. Koks yra Lietuvos futbolo federacijos požiūris į Rusijoje dirbančius asmenis ir... ir apie... su Valerijum, tai nu, neveltui agentas, landus. Kai aš sakau, futbolo žmogus ir, nu, yra labai paprastas. Dabar yra, vadinkim, VIP'e padaryta sistema, kad yra vardenis pavardenis ir turi atėjęs parodyti asmens tapatybės dokumentą. Valerijos atveju būdavo kažkas paduoda, vadinkim, biletą, tu ateini, nei tavęs prašo ir nu, ateina ir stebi tas rungtynės. Tas pats buvo ir su legendų vakarienė, jisai tikrai nebuvo pakviestas į tas legendų vakarienės, bet kažkas atsivedė kaip antrą pusę iš lietuvių žaidėjų, nežinau, gal Arūnas žino, kas galėjo atsivest. Ir jis, nu taip, tu ramiai savo jie ir buvo toj vakarienė. Nu, neišvarysi, kaip po to tik pamačiau nuotraukose ir tose socialiniuose tinkluose, kad tai, o merginos, kurios įleidinėje, nu jos tikrai nežino, ar jisai ten turi būti, neturi būti. Nu ir taip, ajo ir praėjo žmogus. Ant durų nekabinsi nuotraukos, kad merginos matytų. Taip, bet, nu, tas jo, vadinkim, įsireiškimai, kai kada tos keliamos nuotraukos, nu, nei jam pačiam, nei mum, kaip futbolo bendruomenės dalį esant, neprideda pliusą. Tai... Šiandien dieną jisai vipinės rungtynės federacijos, tai tikrai nepatenka. Nu čia tokia įdomi situacija, nes jis, kaip suprantu, santykį turi ne tik, kad čia kažkokiu darbinį, bet jis su daug ko turi ir tokį asmeninį. Ta. Ir tai kalbam apie daug futbolininkų žaidėjų ir toks nu savotiškai gaunas, kur nu, nėra, kad čia jisai lenda tik dėl to, kad jis nori lysti. Turi kontaktų visko, įtakos kažkokios. Ne, nu, jisai yra bendruomenės dalys, jis turi savo ryšius įtaką ir nu, jis ateina, bet vėl, mes asmeniškai jo nu nekviečiam. Yra žmonių sąrašas, kurį mes susidarom ir kurios kviečiam žmonės, bet nu, tu esi, pavyzdžiui, kviečiamas, nu, tu pasimsi antrą pusę į. Viskas. Anksčiau buvo maždaug tokia situacija. O kažkokio bano, nu irgi taip... Nu, kaip, tai dabar mes ir sakom, žiūrėkit žmonės, jeigu jūs atvažiuojate rungtynės, duokit vardus pavedės, kitaip neįleisim. Nu, ir buvo paskutinės rungtynės apgriežtų žmonių. Nu, sako, aš einu už Arūną, kaip pavyzdys, nes Arūną nėra, Arūnas padavė savo du bilietus, aš einu už Arūną. Nu, ne. Kam padavė Arūnai? Kaip pavazai. Ne. Nu jo, nes nu, toks irgi išvaryti iš griežtai neįleis, toks, nu, reikėtų, manau, bet, nu, toks, žinai, tai mes irgi turim bendrinę VIP'e kažkiek bilietų, kad vat, jeigu nepageidaujami bus žmonės, kurie nėra užsiregistravę arba nu, ignoravo tas, kas buvo prašomo čia Lietuvoje, taigi aš rašiau, nenusiunčiau, negavau, nu tie standartiniai visi bairi. Nu, taip, taip, pralysti, tik noro reikia šiek tiek turėti. Jau kurį laiką nieko negirdėjom, bet irgi vis dar gaunam klausimų apie Roką Pukštą, apie Germaną Valerą, apie Luką Fridriką, ar ne, kokia yra kiekvieno situacija, ar vis dar yra kažkokios kalbos, bandymai juos pritraukti į Lietuvos rinktinę, nes matom, ar ne, kaip veikia tų, sakykime, emigrantų U17, ar ne, kiek yra atvykstančių ir žaidžių. Žinčių. Tai kokia konkrečiai su šitais trim žaidėjais? Su Fridriku, labai daug tai... spekuliacijų tiesiais yra. Jo, tai su Fridriku su Diečiu bendravom, jis buvo atvykęs į Lietuvą ir Edgaras norėjo Fridriką matyti rinktinį, bet ten domėjomės tai ta visa biurokratiniai dalykai nu, ir ten daiti iki prezidento, kad duotų išimti, nu, yra praktiškai nerealu. Tai, nes esmė, kad jisai turėtų atsisakyti Austrijos pilietybės, kad taip, susigražintų būtų. Lietuvos. Taip. Niekaip ne, nėra to išimties bandė, tokios. Bandė kitaip, taip, kad ten atsisakyti ir taip toliau, bet nu tas, o su Pukštu tai ten yra. O jo, jisai Amerikos. Aš biškį grįžiu, o kaip yra, nu ta prasme, nu dabar čia apie Drobesko atėmimo visi išneka, ne, tai jinai kažkada išimties tvarka gavo, ne? Ne, tai turi, kas gali Lietuvoje suteikti išimtį, tai yra valstybės prezidentas. Tai šitoje vietoje dvigubas negali šimties tvarkios taip žmogui, kurio abu tėvai lietuviai. Tada jų yra tokių vaikų labai daug. Ir taip. Dabar Seime, matau, vėl pradėjo vėl judėti vėl. Ir rezoliuojo, kad vėl apie 100 000, matau, žmonių tenais yra. Ir čia mums, kurie dvigubų pilietybių norėtų. Čia kalbam apie tai. Jo, matau, aš įklystu. Nes referendumėtai jaunimo tarp. Kurie turėtų galimybę, nenorėtų. Iki 18 metų viskas yra tvarkoje, sulaukia 18, prasideda žaidimas, jie turi apsispręs, kur Lietuvoje ar jie Vokietijoje. Nu ir už ką žais.
viskas. Nu ir tada įsijungia, nu lieka toj šaly, kurioje auga. Reinholdas atrado 3-4 lietuvius, kurie yra Vokietijoje, žaidžia atitinkamose lygose ir yra tikrai maloniai kviečiami broliai. Michael Brink. Michael Brink, jo. Idealus, nu, bet vienas... Abu vokiečiai, nu, Vokietijos kalba, plėtymas. Taip, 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 ir nu, jie normalu, kad jie netisakys Vokietijos, ten leidė šaknis, tėvai gyvena. Visos socialinės garantijos, viskas, taip, man čia, taip, čia kaip Lukas Palius pas mus, kai buvo, kai vien net nebūdamas vokiečiui, ten kaip žaidėjai kokias garantijas gauni, tai kaip pilietis. Nu. O Valiera, tai yra Valiera, nu, jisai save mato kitoj... nacionaliniai rinktiniai dar žaidžiant ir baidėm. Jis vis dar tikisi. Vis dar tikisi ir viskas. Nu, tai. Nu, su Pukštu ten viskas aišku, jis kviečiamas į jav rinktinę. Viskas tas vaikas yra fainas, bendraujantis tas, bet ten pagrindas yra agentas, kuris mato jį draftuotą, kai aš sakau, ir žaidžiantį USA. Nes čia, nu, su Pukštu, jo, kaip ir sakom, viskas aiškius, turi jau dabar jis už jaunesnis būdamas už vyresnių žaidėgi. Tai, nu, aš... Bet, nu, tarkim, Friedrichas ten, kad Austrijos rinktiniai žais, tai ten šansų, nu, nėra daug. Tai va tas, nu, man dėl jo, pavyzdžiui, labiausiai gaila, nes toks tikrai, kur pas mus polėjų nėra daug ir tik turi žaidžia aukštojo lygų ir gerai muša į varčius. Tai Jenkė ir Marija, ar geras, sako, tai čia tas toks, viską. Man, nu, nesuvokimo, kodėl, vat, kai abu tėvai lietuviai ir dar nusipelnė, nes ir mama jo yra sportininkė, taip, kiek aš tai, bet per atrodo... prezidento rinkimus turėtų būti vėl tas vadinamas referendumas dėl tos dvigubos pilietybės, gal tada pavyks. Jis pernai praeitą kartą, kai vyko, jis net neįvyko. Trūko berods kelių procentų, kažkas labai minimaliai. Tos ribos kartelės nepraėjo 50. Taip, ten net nebuvo prabalsiausi, tiek aš ten pas prie savo, kai mačiau, kiek žmonių net tiesiog šiandien lapelį net. To pritruko ir viskas. Tai mum to kaip sakoma, reikėtų. Nes daug tokių yra. Tas pats su tas jaunimėliu, kuris iki 18 metų dabar žaidžia. Ir tas, kai ir sakau, treneriam, nu, ieškokim proporcingo to tokio balanso, nes bus 18 metų žaidėm su tais, vadinkim, užsieniečiais mūsų lietuviukais, kurie su 18 metų suėjo lieka tose valstybėse, iš kurių atvyko. Ko mes čia nekvietėm savo vietinius. Mm. Tikrųjų, bet tai... kas dabar pas mus buvo iš šitų apie UK pasko tas trigys? Linas, jo, kad nu, kiek tų vaikų ten toks kiekis yra, kad iš esmės taip. Ten išauktų iš tų, kurio mes sakom, va lietuviai treniruoja Šelsės akademikai turi, bet kad ten pasiektum tą lygį, tai iš esmės rinktinės jiems ten praktiškai neįmanoma. Tai mes su ambasada kalbėjomės apie atviras treniruotės, kad ta lietuvių bendruomenė UK pasidaryti Londone atviras treniruotės, stovyklas tiek vaikinam, tiek mergaitėms, tai šiame tam matau, kad nepadarysim. Buvo planas pasidaryti spalį lapkritį, bet dabar planas yra, kad kitais metais tą dalyką padaryti, kad pasitikrint, kiek jų yra ir būtent į tą dar mažesnį lygį eiti 9, 10, 11 metų amžiaus tarpsnį. Kalbant apie Londoną ir UK, buvo kažkada svarstymų super taurę daryti, iškelti ar ne, ar yra. Į Londoną ir yra vis dar? Yra, turiu sąmatas viską, bet dar ne šiandien, ne šį sezoną. Bet su kokia mintim čia, kad lietuvių bendruomenė tenais kažkiek? Jo, išvežti, padaryti komerciškai patrauklų produktą, tai yra mūsų teisės, paimti čarterį, kad nu, padaryti... Čia super taurė, ne, kalbam jo, apie... Sezono pradžią, padaryti šou, paimti privatų čarterį, rėmėjai, partneriai, bendruomenė ir at, padaryti to, ko nėra buvę. Bet o kokiam stadione realu tą padaryti? Mes nu, netgi... Kokio Vemblio nepaimsi? Ne, nu, 10 tūkstančių surinkti netiesa. Lygio ir mes buvom tam Leighton susiradė, dar buvo tas, pamiršau, užkrito pavadinimas to rajono. Buvo minčiūrių tam Peterborę daryti nuomotis, bet ten tas stadionas toks. Tai stadiono kaštai ten kažko labai ypatingo nėra, 50 tūkstančių galės sutilpti. Mm. Bet visa samata taip sudėjus vis tiek, nei daug, nei mažai kokia, be pusės milijono eurų į tą pusę. Nei... Nu, jeigu Vilniaus Lenis Žalgirį žaistų, Vilniaus Žalgirį nepadėkotų už šitą idėją. Kodėl? Bet reikia pridėti, bet klubai to nenori, ne? Ne, tai, kad klubai nenori, bet nu, šiandien dienai dabar super taurė bus Transinvest prieš Panevėžį. Taip. Nu, naujas klubas Transinvestas, Panevėžys, nu, tai galvoju, kad komerciškai tikrai neatsipirktų tas renginys. Noras yra turėti didžiausius klubus, tai yra nugalėtus, jeigu Panevėžys būtų prieš atitinkamą klubą. Ne, prieš Žalgirį. Tarp. Nu, Vilniaus Žalgirį, Kauno Žalgirį, tai manau, kad tada galėtume galvoti. Aš Panevėžiu daug Anglijoje. Iš Panevėžio daug kam. Jokas, geriausiai Kauno kad... Žalgiris, Panevėžys, kad būtų. Rastu bendrą kalbą, fanai. Rastu. Tai kiek, į rinktinės graipė 10 tūkstančių su anglais, kai buvo atėjama, atrodo. Lietuvių. Vemli buvo labai faina. Ta tribūna nemaža buvo. Na, aišku, Vemlis dydis. Gal gausim kitose burtuose kažką, nes šie metai, jeigu taip žiūrėt, nu, burtai nelabai mums pavykė, vadinkit.
Žinai, aš kaip žiūrėjau, o kai ištraukė irgi taip galvoju, nu blemba, jo, būtų faina, kad čia prancūzai, olandai kažkas, bet kai va šitas antras jau langas buvo po bulgarų ir toks žingsnis, jau galvoju, blemba gal ir, žinai, kartais greik arčiau to, ką galėtume gal kažkokių vilčių turėti apsalo, žinai. Jo, bet tu iš pirmo krepšelio gavai vengrus, iš antro krepšelio gavai serbus. Nu. Buvo įdomesnių vardų, tą pačią Ukrainą norėjosi gauti, kur politiškai būtų labai fainas renginys. Nėra minčių su Ukrainos rinktinė kontrolinių rungtynių? Yra, bet dabar bendrauju Usiką, kad atsivežti į Lietuvą ir taip toliau. Yra irgi pasiūlymų, kad tokį crowdfundingą padaryti ir taip toliau. Tai ir buvo su tom pačiom legendam, buvo planas galbūt tada daryti, bet vėl atsiribuojom nuo tų politinių dalykų ir iš FIFA's pusės buvo mintis, kad pasikviesti vieną kitą žaidėją iš Ukrainos. Nu, sako, žiūrėkit, nu, nemaišom, jeigu darom legendas, grinai per Lietuvos tą šimtmetį darom ir taip toliau. O dėl draugiškų, tiesiog jie grupė yra iš šešių ir jie net neturi kada žaisti. Nu ir šiaip jie dabar draugiškom turbūt irgi gan toks populiarus. Tai buvo, taikinys. Tu minčių pastojai bendrauji, bet nu, dabar taip negražu sakyti, bet kolegos iš Ukrainos, tiek prezidentas, tiek generalinis yra nevykdantis savo pareigų, yra sulaikyti. Tai okay. Yra pirmas vadinamas viceprezidentas, nu, su kurio bendrauju, tai dabar ten ne iki to. Yra mintis galbūt, nu, dabar irgi taip, yra Baltijos taurė suplanuota kitais metais ir trečias rungtynės turėtume žaisti draugiškas. Tai buvo mintis Estijos federacijos prezidento, kad sako, pakvečiame Baltijos taurę Kuveitą. Nu, nesakau, nebus Kuveitą. Tai Uslandija klausimų kėlė. Tai gal pakvečiam Lenkus, nes prieš čempionatą Lenkai tikrai, jeigu pateks, nu dabar neaišku, ar pateks, tikėtina, kad gali ir nepatekti, bet nu, kokius Lenkus pasikviesti Baltijos taurę ar kažkokias kitas kaimynės. Bet kaip draugiškas, ne? Nu, Baltijos taurė, kad... Nu, Lenkai dar prie Baltijos jūros. Jo, nu, kažkiek. Bet, nu, sakau, Kuveitas, nu ne, tada jeigu jūs jau čia su Latvijais priima tokį sprendimą, tai sakau, mes kaip Lietuva atsistojame, mes tikrai nežaisim ir tada, nu, boikotuojam tą turnyrą. Iš kur kilo tais Islandais, tas noras, nu, viskas gerai, čia buvo ta Baltijos taurė, trys šalys žaidžia tai mūsų. Tai nurimo ir dabar kitais metais žaisim trijų šalių čempionatėlį taurę, sužaisim ir tada, sakau, renkamės laisvai, kas su ko nori žaisti draugiškas rungtynės. Dabar gavau pasiūlymą į Katarą sausio mėnesį atvežti nacionalinę rinktinę, bet, nu, atsisakėm, nes pas jos vyksta Azijos čempionatas sausio vidury, vasario vidury ir, nu, su to Kataru bendradarbiauti tikrai norim su ta rinka, bet, nu, teko su generaliniu pasišnekėti, kad nu, visgi nesurinksime. Ten sausio penktą jie norėjo žaisti rungtynės, tai oi, tai čia visi bus po atostogų. Tai su treneriu atostogose dar gal net kai kurie turbūt. Jo, tai tas pats klubai rinksės kada 8-10 sausio. Nu, tai kas legionė žaidžia? Teko atsisakyti, bet galbūt tada ar birželį ar kažką, nes norės irgi, kai aš sakau, dėl ko estai reitingai yra aukščiau už mus, jų prezidentas eilę metų jie žaidžia draugiškas. Vėl, dabar su Tailandu žaidė vienas sužaidė. O tai už draugiškas eina reitingai irgi? Taip. Pavyzdžiui, kitais metais, kai mes turėsim birželio langą, yra numatytas, kad reitinginės yra dvi rungtynės. Mes turėsim tris, tai pavyzdžiui, mes sakom su Latvijais ir ten pavyzdys su Kataru žaidžiam draugiškas. Tai tada šitas dvi mes traktuojam, kad reitinginės su estais būtų nereitinginės. Nes ten kažkaip yra tos oficialios draugiškos tai. Ir neoficialios. Okay. Tu gali žaisti dvi max, bet tu jeigu žaisi tris, tai tarkim, tai trečios bus nereitinginės. Arba dabar okay. su Kataru, jeigu sutiktume žaisti sausio mėnesį, yra langas, bet jos tiesiog būtų nereitinginės. O kaip dabar su Kipru, kai lošit, bus oficialios reitinginės. Mes turim palei kontraktą. Irgi. Gavom taškus, tai. Okay. Nes, mes esam grupė iš 5 komandų, žaidžiam tik 8 rungtynės, 9-10 turim žaisti oficialias draugiškas. Pavyzdžiui, rinktinės, kurios yra grupė iš 6, jos neturi laisvų datų, kada sužaisti. O Ukraina, jeigu iš 6, mes jais ir negalim žaisti dėl to. Aš dar vieną irgi kils klausimą. Mes čia, kai tik pirmus podus filmavom ir šnekėjom apie, koks turėtų būti artimiausias rinktinės tikslas realus. Ir Arūnas sakė, nu, 5 komandų grupė aplink komanda turėtų būti va čia 2-3 metų tikslas, ką pasiekti. Nu, panašu, kad šitą tikslą galime gyvendinti šitam cikle, gal net ir viršit. Tai tarkim, jeigu imkim prie to variantų, kad liekam ketvirtį, ne, koks realu kitam, vat, euro, ne euro pasaulio bus, matro, ne, ciklui būtų vat, keliamas, pavyzdžiui, tikslas. Ja, tai kitais metais, nu, nu kiti metai viskas aišku. Jeigu žaidžiam su Baltarusija C divizionas, Baltijos taurė, ir kad po kiek metų grįžtų ir tautų lygoje C divizione neiškristi ir atitinkamai pakovoti. Dar kitais metais mes žaidžiam pasaulio qualifiers. Ten jeigu grupė iš 6 arba 5, nu, tai atitinkamai, kad būti bent jau per vidurį. Bet kas pagrindas yra, nu, mano asmeninis, ar ką mes su treneriu kalbam, kad nu, tam reitingė po truputį bandyti eiti į priekį. Ir ten nu, nebus taip paprasta, nes tas atotrukis yra nemažas. Tai vat bus labai įdomu pažiūrėti dabar prie 4 taškų, kadangi žaidėm tikrai su stipriom rinktynėm pagal koeficientus, kiek vat paeisim į priekį. Nes nelemės su kokiu reitingu. Jo, prieš ką tu žaidi ir taip toliau. Tai sakau, va, norisi tada vėl kalbam su Edgaru apie tai, kad draugiško imti azijatus, Azijos rinką, vien tam, kad gauti reitingo taškų.
žaisti oficialias. Bet tų oficialių mes dabar, nusikau, galim žaisti tik tai kitais metais birželį, o po to rugsėjais spalės lapkritis yra tautų lyga, nu, neturim kada žaisti. Tai dar tik tai kitais 20. Bet tautų lyga irgi savotiškas šansas, jeigu ir liekus C divizione, ten kai burtai ištrauksiu, bet nu, irgi gali, sakykim. Gali. Tai ne qualifieris, jau ir pasaulio varžovai. Prie Valdo Urbano irgi buvo rinktinė, kur grupė buvo pakankamai ten buvo panaši ir ten visai buvo gerai, geras ciklas. Ir tada irgi paėję buvom priekinės, susirinkom oficialių tų taškų. Ten iš esmės, jeigu net tos nelemtos su Kazakstanu, pirmas, kur ten lempinį pradžioj įvartį gavom, taip, ten būtume 11 taškų turėjo ir vos net ten dėl to jau pirmos vietos pakonkuravė. Taip. Visai, jo, geras ciklas ten buvo iš esmės. Tai būt paskunis, nu, paplepėjom. Paplepėjom. Bet pas mes niekada nebuvo taip. Kartais atrodo, nu... Gerai, darbuotojai bus ramas, kai grįžti darbą, nereikės nieko kalbėti. kaip patys filmuojam, sakom, blemą nuštuotin klaudai, nu čia, nu, blemą valandą gal ištemsim. Filmuojam, pato žiūrim, kad jau ten trumpint reikia. Ne, tai dar daug klausimų, manau, nepalėtėm, kuriuos galima būti. Čia, manau, galim, netokį man buvo mintis dėt, kada čia spalio 24 sutikom, jeigu mes ten toliau gyvojam, viskas, kaip po metų vėl susitik pažiūrėt, kas gero įvyko, kokie postumi tokį, ne to skaitinį, bet šiaip pasižiūrėt, kaip vystos viskas gerai, vyksta. Be problemų. Toks milestone'as. Kodėl neturėt tradicijos? Ką? Netoli ateit? Nu, tai jau gal po metų, gal jau ne čia būsim, mes ir jūs. Na, žiūrėsim, laikas parodys. Ką, gerai, Edgarai, ačiū tada, kad apsilankėt. Ačiū. Paleidžiam jau, užlaikiam net ir dar ilgiau. Čia gerai mes. 2:05. Nedažnai dėjina. Gerai, ačiū jums. Jo, o ačiū. Mes padarom pauzelį ir dar liksim trumpai apžvelgt einamuosius įvykius. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ką, grįžtam, trumpai dar perbėgsim per OptiBet lygą. Turėjom dar vieną turą po rinktinių pertraukos, turą, per kurį išsisprendė jau keletas klausimų. Tai turbūt nieko nelaukia ir galim ir pradėti. Ir aš trumpai įlysiu, pasubscribinkit mūsų YouTube. Nepamirškit. Mums labai tai svarbu, nes kelsime tą platformą ir norim, kad tos peržiūros, kurios džiugina dabar, jos toliau važiuotų, tai kad nepamestume turinio, būtinai pasubscribinkit ir didelis dėkui už tai. Praeitą savaitę nemažai pasubscribino, bet žinant, kiek unikalių žiūrovų, tai tikrai dar toli gražu ne visi. Nes paskui nerasit mūsų. Nerasit, ieškosit ir vėl... Būsim kalti mes. Nu, kažkiek ir būsim. Gerai, pradedam nuo pirmų turo rungtynių. Marijampolė Sūduva išvyko į rezultatų 2-1 įveikė Alytaus Dainavą. Pačiam teko komentuoti šitas rungtynes, tai labai svarbi Sūduvos pergalė, bet ką pripažino ir abiejų komandų treneriai, kad rungtynės gal, galutinis rungtynių rezultatas gal ne visai pagal žaidimą. Tikrai Dainava ypatingai antram kelinį atrodė labai gerai ir Dovydas Lastauskas, Sūduvos treneris, po rungtynių pripažino, kad kai varžovai pakeitė taktinę schemą, turėjo labai rimtų problemų Sūduva. Ten vos prasidėjus antram kėliniui išlygino rezultatą Alytaus Dainava ir iškart po kelių minučių buvo paskirtas dar vienas 11 metrų baudinys, tai irgi sukėlė nemažai diskusijų ta pražanga. Tai po rungtynių kalbėjo ir Sergejus Kuznecovas, Dainavos vyriausiasis treneris, šiaip noriu pagirt, sutiko angliškai interviu daryti, nes aš rusiškai nelabai kalbu. Tai irgi metė tokių akmenukų į teisėjų daržą, sako, aš pasižiūrėjau po rungtynių kai kuriuos epizodus ir savo išvadas pasidariau, bet, nu, sako, viskas gerai. Tai nežinau, ką čia labai daug apie tas rungtynes kalbėti, tiesiog Sūduvai labai svarbi pergalė toj kovoj dėl šeštos vietos. Aišku, čia daug kas kalba, kad nei čia jau kam rūpi ta šešta ar septinta ar aštunta vietos, bet vis tiek turbūt žiūrint iš klubo pozicijų, einant ir pas remėjus kažkokius ir panašiai, tai vis tiek yra skirtumas, ar tu šeštas, ar tu aštuntas. Šarūnas, gerai, kiek šas sakė, žaidėjų, tai, nu, ta prasme, jam, nu, jis žaidžia, nori laimėti, tai tu ieškosias kontrakto, ar tu būsi aštuntos komandos, ar šeštos žaidėjas, nu, yra biškis skirtumas, ar tu dugninės komandos žaidėjas, ar tu ten pirmas po ten brūkšnio, žinai. Tai aš manau, kad, nu, kažkokio galvojimo turbūt nėra, ar čia svarbu, nesvarbu. Eina, žaidžia, nori tobulėt, nori laimėti ir ten, žinai, tu įrodinėt savo vertę, tu eini savo vertę kelt turbūt tas rutinės, tai natūraliai ir bendras tas vaizdas. Ir galva dabar koks ten panevžys gali atsipalduoti, nes tu čempionas, tu jau šiaip savo kaip žaidėjas vertę gal užkėlės esi, jeigu dar ten rinktinės grajokas, bet visumoj ten toj daly, nu, tai
nemanau, kad yra svarbu, nesvarbu. Visi nori užbaigti sezoną. Kaip sakai, gerai pradėti arba gerai užbaigti. Tai dabar... Gerai užbaigti. Jo, tai šitoje vietoje manau, kad svarbu, žinai. Bet nu ir tokį sudvą aš vis keliu. Pernai ten su turbūt ženkliai didesniu biudžetu liko 6, šiemet su angyvybės aparatu paimti su jaunu treneriu lieka irgi 6. Nu, dar ne faktas, nu, bet... Jeigu, jo, jeigu. Prasme, ta, tai nu, irgi parodo, kad nu, iš esmės gal ne visą laiką tenais viskas piniguose ir kartais yra tie kiti niuansai. Tai manau, kad visi žaidžia, dirba savo darbą, siekia maksimumo ten tokio sportininkų, jeigu ten prasėda turbūt skaičiavimai yra nesvarbios rungtynės, tai nežinau, čia biškai gal negerai jau, ypatingai jau nesnėm. Dar ką galima paminėti, tai Dainavai pirmą savo įvartį pelnė 19-metis Davoras Rakičius ir aš Arūnui turiu klausimą apie Sūduvos gynėją vieną, Tomas Gumbelevičius, 17 metų, dabar nuo vasaros vidurio 12 rungtynių iš eilės, kaip jis žaidžia, nu ar 10 rungtynių iš eilės, kaip jis žaidžia pastoviai startiniai Sūduvos sudėti, vidurio gynėjas, žaidžia drąsiai, žaidžia daug. Kokį įspūdį susidarė esi, Arūnai? Aš manau, kad jeigu nu, vis tiek yra atsarginiai dar, kaip be būtų, nėra, kad 11 futbolininkų Sūduva turi. Tai pirmas dalykas, kad iš tos, kad patirtį gauni 17 metų, tai jau tu, nu, atsiminkime anksčiau, sakim, ir be to limito, tai kad būtų 17 metų žaistų Lietuvoje prieš 4-5 metus, nu, ten nebent... Gal ten kokios buvo kritinės komandos, kur galbūt, bet pats principas, tokių atvejų mes anksčiau neturėjom, sakykime, labai daug. Ir pirmas dalykas, antras dalykas, faktas ten, nu, kaip sakykime, dar jisai, nu kaip čia pavadinti, apie perėjimą gal kažkur, ta prasme, dar per anksti kalbėti, bet grįžtant prie to, kad savo 17 metų futbolininkas tiek minučių anksčiau negaudavo ir biškį tikrai yra va, kaip apie tuos limitus čia kalbant, ar reikia dar daugiau, ta prasme, jis jau yra toksai, jau gauna futbolininkai, va, kur sakau, 3 yra optimalus, tai aš pasilieku prie tos nuomonės, kad 3 optimalus, jau gauna futbolininkai, kurie va, parodo, kažką demonstruoja treniruotės metu, kai kuriais atvejais ten, kaip čia, biudžetai galbūt neleidžia ten, nu, kažką, jo, bet anksčiau tokių tikrai bandau atsiminti gal per trumpas laikas atsiminti. Nu, viena, tai vienetinį atvejį, bet dabar, sakau, pradžiai tu kažkiek įrodai, kažkiek biškį yra tos sėkmės kažkurioje vietoje, tada gauni šansą. Šiaip man kas patiko, kiek jau tenka pastebėti, tai kaip jie atakas jungiasi. Drąsiai, būdamas tokio amžiaus, drąsiai bėga į priekį su kamoliu, gali ten kelias dešimtis metrų ištraukti, nu, turi tikrai labai neblogų savybių. Ir čia irgi galima pagarsinti Daliaus Matvėjevo klausimą, kodėl 17-metis žaidžiantis A lygoj pastovė ar ne, nėra kviečiamas į rinktinę. Kaip? Kodėl? Nu, turiu omeny jaunimo rinktinę. A, jaunimo? Tai savus metus? Tai ar į savus, ar į... Nu, į ne. Nežinau. Tai va. Nu, čia man neišneša galva. Nu, gal pakvies, tikėkime. Toliau, kitos turo rungtynės. Džiugas Kauno Žalgiris. Kaip prašiau, purvo ir lietaus mūšis. Nu, neįtikėtina. 2-0 Kauno Žalgirio pergalė, 2 Šabė Uzmendi įvarčiai. Nu, wow, buvau ir pats Telšiuose, tai tiesą sakant, dar taip sušalusių futbolininkų, nu, nesu matęs, yra rungtynių, kur žaidžia ir ant sniego, ir prie minuso, ir panašiai, bet kad taip sušaltų futbolininkai, Kauno Žalgirio afrikiečius, realiai po pirmo kėlinio, nu, buvo privalu keist, nes, nu, tiesiog žmonės kalatojosi. Hipotermija ten... būna, kai sušalina žmonės, ne? Tai teko net į automobilį vest per pertrauką, jau po dušo išėjusi, vest dar į automobilį, jung šildymo automobilį, kad kažkiek atsigautų žaidėjai. Ne, nu, normalu, ten pastovėk prie plus 10, sušlapk vasarą prie plus 14, aš ten simu, panemžiai buvau, nu vėsų daros, kai jūs išlapės ilgą laiką ir vasarą, o tai kiek čia buvo, plus 5? Nu, kažkas panašaus, plus lietus, vėjas, nu, sąlygo ir aikštė. Ten, nu, kaip manau, kad išyli kažkiek, bet... Nelabai.
Okay. Geriausiai, irgi čia, manau, galiu pagarsinti, Edvinas Kloniūnas po keitimo išėjo į aikštę, eina jis ten tuose purvuose, maudosi čia visas molinas, sako, aš galėjau dar žaisti. Jisai kiekvieną rytą varo į lampėdžius maudytis šaltam vandenį ir taip toliau ten užsigrūdęs, sakė, aš galėjau žaisti man dar, sakė, nesvarbu. Ir šiaip kalbėjom, kad iš tikrųjų, jeigu kažkam kažką tos rungtynės labai jau stipriai lemtų, tikėtina, kad tos rungtynės apskritai net negalėjo vykti tokio aikštėj. Yra ten, jo, yra ten skaičiavimai, aš dabar irgi tiksliai nežinau, ar 70 ar 75 procentai aikštės, jeigu yra netinkama, tokiu atveju rungtynės negali vykti. Tai... Čia turbūt kur kamuolys turi riedėti, ne? Jo, yra šitų dalykų. Nes da, jau ten nebuvo 75 procentai vandenį visą aikštę nu, pagal video, bet kamuolys klausimas kiek ten. Šiaip juokinga buvo ten ta tolimesnė aikštės pusė, kur nuo kameros toliau, ji dar buvo tokia nu, palyginus geresnės kokybės ir ten dar tikrai buvo galima. Bet kaip kamuolys to tam visam purvynę, taip tam purvynę, tai juokinga labai buvo. Ir Nerijaus Mačiulio toliau tęsiasi pergalių seriją. 4 iš 4 stovint prie komandos vairo kaip vyriausiam treneriui. Irgi buvo Bairis. Analitikas komandos ateina, sako, kam aš dėjau tiek valandų savo ir analizavau, kaip žaidžia Džiugas. Nes sako, čia yra beprasmiška. Tikrai taip. Tai va, tokie reikalai iš šitų rungtynių, sakau, nėra daugiau ką labai ir šnekėt, nu, tiesiog. Žalgiris, atrodo, tada, kad ir reikėjo va, tokius varžovus apsiloš lengviau, tada neapsilošė. Dabar atrodo, kad skirtingos lentynos komandos kaip ir labai aiškiai. Tai, nu, teorinių šansų dar yra, ne? Ar kai jūs skaitės matematiką, dar ten visi jūs paskaičiuoja tikrai. Teorinių, aišku, yra. Toliau riteriai, Gargždų banga, Gargžduose riteriai iškovojo pergalę 2-1, paskutinį rungtynių pabaigoje jau ten riteriam pavyko išsiveržti priekį šiose rungtynėse. Ir turbūt, vat, grįžtant prie Džiugo ir Kauno Žalgirio, Džiugas liko be taškų, riteriai pasiėmė 3, kas būna labai retai šitam sezone, tik 4 komanda. Komandos pergalę ir iki Telšių Džiugo lieka viso labo taškas. Ir čia bus daug intrigos, net tvarkaraštis toks, kad iš esmės riteriai dar žais su Sūduva ir su kažkuo iš penketuko. Su Kauno Žalgiriu. Jo, o Džiugu liko Panevėžys ir Šiauliai, neklystu. Esmė, kad penketuko abi komandos. Tai čia nu, visus šansus turi riteriai. Mm-hmm. Visus šansus turi vienas rungtynės, kurios bus kaip už finalą. Ir ta perskilimas, tas įsportimą, ten irgi yra ne šiaip sau po pernai sėkmės, kai apsiložė ten Panevėžį. Taip, taip, pernai jam tas perskilimas su Žalgiriu, atrodo, irgi lygiom ten jam... Nu, Kauno Žalgirį įveikė. Įveikė jam tas perskilimas ten labai gerai suveikė, tai neveltui tas yra daroma. Ir, nu, kažkaip šitoj visoj tragedijoj jie dar gali išplaukti. Mm-hmm. Šiaip... Ir mūsų kontributoriai atkreipė dėmesį, kad Gargždų banga vėl labai kreipė dėmesį į tuo savo jaunų žaidėjus, ar ne? Ir vos nekėlė klausimą, kad rūpindamiesi savo tais jaunais žaidėjais ir tom minutėm, kad gauti ir tų lėšų daugiau. Kaip ten palauk rašė, kad... Kad kitais metais pats lieks iš lygos, nes riteriai ateis su biudžetu didesniu ir kils aukščiau ir nebekovos dėl išlikimo ir jie bus kitais metais 9 arba 10. Jo, sako, galėjo pasilengvinti, žinai, sukovot, leisti Džiugui likti geriau tam varžovui, kurį gali lengviau įveikti. Kurį pastovį įveikia iš esmės. Nu, bet čia, žinai, nu, nieks neplanuoja. Ką ir kalbėjom ir prieš tai, anoj daly, ar ne, kad visi sprendžia savo reikalus. Tai... Bet už tai išleido 16-metį pabėgiot. Kas irgi, ne kiekvieną pavardės, dieną. Bet... Matas Ambrazaitis, 16 metų debiutas lygoj, tai kiekvienais metais banga vis ištraukia tų jaunuolių, kurie sulaukia to savo debiutą ir nu, čia irgi... Negali pykti, ta prasme, ką kelia ar ne tą klausimą, nu, tai čia reikėjo galvoti apie kitą sezoną. Nu ne, tu galvoji apie savo jaunimą, tu suteiki jiems šansus, parodai tai pačiai B komandai, kad va, žiūrėkit. Jaunimo pinigai. Jaunimo pinigai, nu taip, čia irgi yra labai svarbus. Turbūt gal esminis varomasis, bet tu
suteikdamas šansą, susikurdamas tas galimybę pasimtų jaunimo pinigų, nu tu neprološi, kad tu išleidi tą jauną. Gal kažkur žiūrėk. Faktas. Vieną trečią atkarpą, kitis metais plus, plus kas yra Mandinio, dirba asistentų pagrindiniai komandoj, B komandos vyriausiųjų trenerių, tai irgi mačiau labai džiaugiasi tuo, kaip B komanda atrodo ten LFF antroj lygoj. Irgi sėkmingai banga B rungtyniauja, tai kad sulaukia tie žaidėjai šansų, nu čia yra labai, labai gerai, o kas liečia Riterius, tai aš dabar jau šitoj vietoj Riterius dėčiau turbūt devintoj vietoj vis tik. Aš daug pranašavau šiais metais, kad Riteris žais ten tauriai, kad kažkas ten darbas, mėsų nieko nepataikiau, tai pranašavau jo, kad Riteris laimės prieš Šūduvą ir liks devinti. Tai supranti, vadamynė. Bet jeigu taip atrodo, aš manau, kad nublemas. Šūduva visien yra ta komanda, kuri žais visas rungtynės iki galo ir tikrai pažiūrės, jo labiau namie žaidžia, kad turi užbaigti pergalingai ir Riteriam bus, kad ir visiems savo lentynos labiau važovas, bet Riteriai, manau, turės reikalų, jeigu norės Sūduvą apsilošti. Nebus čia vat, taip kaip Bangai. Nes Banga šiaip remiasi jaunimu gan daug. Nu, čia tai, jau. Nežaučiu. O kaip yra, jeigu lygiom su Laiše išsilygina, tai tada tarpusavę kažkaip žiūri. Tarpusavę visos lygios. Visos lygios, tai visos koks lygios. Kitas faktorius tada yra. Reikia žiūrėti nuostatose, kas ja. Toliau nurodyta. Tai, keturios lygios. Žinai, gali būti tada įmuštų praleistų įvarčių skirtumas, manau, iki kortelių nedais. gerai. Palikim Panevėžio triumfą patį paskutinį, tai dar vienos rungtynės, Vilniaus Žalgiris lygiosiom 2-2 sužaidė su Šiauliais, rungtynės, kuriuose Šiauliai du kartus atsilikinėjo, rungtynės, kuriuose buvo pelnytas ir penktas įvartis, kurio neįskaitė iš karto iš tikrųjų teisėjas, pakėlęs vėliavėlę ir užfiksavęs nuošalę, varas ten ilgai. Tikrino ir kodėl tas ilgai buvo, irgi teko bendrauti su teisėjais, tai žinot visi apie tą epizodą, apie ką kalbu. Nuošalė. Tai tame epizode VAR tikrino ne tik nuošalę, bet prieš tai dar dvi situacijas, kuriuose galimai buvo žiūrima dėl pražangos. Tai aš irgi komentuodamas sakiau, kad kaip ilgai čia VAR užtrunka, bet ne, ten nėra vien tik tai nuošalės epizodas. Sužiūri visą ataką nuo jos pradžios, sakė, ten buvo dvi situacijos, kur dar galėjo ir pražangą švilpt. Tai kartais užtrunka daugiau, kartais vyksta daugiau negu atrodo, ar ne, mes ten matom jau tą paskutinę fazę papaišytą, bet vyksta iš tikrųjų daugiau ir kiekviename epizode, iš esmės, kai buvo įvarčiai, žiūrima visa ataka, kur kas prasižengė, neprasižengė ir taip toliau, kokį įspūdį paliko rungtynės. Nes šiaip, aš asmeniškai važiavau komentuotas rungtynės su mintim, kad Žalgiris išeis, nu, absoliučiai nebemotyvuotas, išeis pasivaikščio to Šiauliai, kurie dar neturi garantuotos tos trečios vietos, eis ten, nežinau, draskysis, bet bent jau man taip neatrodė. Atrodė, kad Žalgiris vis tiek išėjo žaist. Jo, taip, įdomios rungtynės buvo ir rezultato prasme, ir turinio, ir tikrai, Lukai, pritarsiu, kad Žalgiris gerai žaidė. Ypatingai pirmam kėlinį. Taip, gerai žaidė, buvau stadione ir dar pridėsiu, Jansonas, Virbickas, Novikovas, Kažukolovas, Gertmanas, nu pusė komandos lietuviai buvo. Tai, nu, neįsi pasivaikščiot, pripažinkim, kad yra ir dar rinktinė, ir dar kiti dalykai, ir kartais kaip atspilduoja, ypač gal labiau dėl legionierių, kaip nukrenta ten tą įtampą ir viskas gal dar ir geriau gaunasi. Tai tikrai gerai, Šiauliai atkarpom labai gerą žaidę, būtent kur mušė įvarčius, antrajame kelinė ten, kur buvo atkarpa, kaip įmušė įvartį, taip, taip, ten taip. Buvo ir atakos. Darė lygius Jankauskas, turėjo kiek progų. Taip, tai Gertmano vėl grįžo puikios rungtynės ir Kažukolovas patiko, Novikovas įmušė, tai visi, kas grįžo į pagrindinę visi, aš sakyčiau, tuose rungtynėse pasižymėjo iš gerosios pusės. Čiulio atkarpas. Jansonas tarti darbo. Jansonas, taip, minėjau, Jansonas Virbickas, taip, penki. Na, ja. Ja, išvardinai. Penki ant suolą buvo tik taip pažalingeriai. Žaidėjai. Šeši du vartininkai. Keturi buvo. Penki. Ne, iš viso buvo septyni oficialiam protokole.
ir 5 žaidėjai. Kodėl kažkas rašė 6 ir aš... Ne, žinai, kas buvo... Ne, buvo, aš ir transliacijoje minėjau, kad protokole oficialiam buvo 7 žaidėjai, o toj grafikoje, kurią Žalgiris dalinosi į soctinklus, ten buvo 6, Mikoliūno nebuvo. Jo, dažnai, ten kaip ir čia buvo su Novikovu, kad jo nei startė buvo, nei ant soliuko finaliai jis buvo startė, ten tiesiog buvo sumaišytas su Kazlausku traumuotu ar kažko ten. Jo, žodžiu, tokiu pasitaiko ten tam jo mokėti šiais metais. Ne, ne, ne pirmą kartą. Pradžiau įvarčių buvo. Jo, šiaip Romanovskio, tai fantastika. Man, bet Romanovskio, ar ne? Nu, aišku, Varas viską žiūrėjo, vadinasi, nieko blogo pražanga nebuvo. Prieš tai. Jo, ta pražanga, kur Egidijus Vaitkūnas gulėjo ar nepadaręs patkatą, ir paskui, nu, vis tiek tas judesys ranka buvo toksai. Tai, aš nežinau. Nu, aš aišku, sakau, var peržiūrėjo, nu, nieko blogo neižvelgė, bet taip plika akim žiūrint, pagal mane, tai ten labai diskutuotina. Bet Varas yra. Nu, tai sakau, Varas yra ir viską išsprendžia. Nu, vat, kai tą smūgį uždėjo Romanovskis, tai kad ir gal čia dabar tokia atkarpa jo, ne, nu, ne tokia, kaip čia visą žybėjo sezoną, bet sen buvo pirma mitis, kur nutūps kitais metais. Vat man toks buvo po to, nes įvartis tikrai išties. Šiaip Romanovskis, mačiau socialiniuose tinkluose, sekut tą vieną lenkų agentą, kuris čia buvo atvežęs į Kauno Žalgirį tą Rudi Nilsoną, dar kažkokį žaidėją, tai tas agentas dabar pristatė, kad Romanovskis tapo jo klientu. Tai gal nukeliaus į manau, Lenkiją visai gal... Tu gal nebe į pirmą į ekstra klasę gal? Visai gal reali kryptis. Skirtingi sezonai buvo. Ne, dar geresnis. Dar geresnis. Dar geresnis. Ne, tai, skirtingi, bet dar geresnis. Tai ant tiek geresnis, kad ten čia Betūnas, ant kurio dėjom, kad čia mušį įvarčius šiemet į šešėlį nuėjo... Baisi, kai... Nu, bet žinai, kai tau Romanovskis ir Jankauskas sugeneruoja kiek... Tai aš ją sakau, kad nu, nieks nesikėjo turbūt, kad jie tiek muš ir tiek asistuos viens kitam iš esmės, kad ten tiesiog, nu, negali vis kiekvienas rungtynės ten muš 3-4 kažkas, nu, mažiau šansų turi, šiaip tu nes jų nesumušė, bet, nu, fantastika dėl Romanovskio lygiaus, tai žiūrėsim, kaip jų sezonai, kaip kitą sezoną, kur jie nutups ir kur bus. Nu, ir aišku, Šiauliam labai svarbus taškas kovoje dėl tos trečiosios vietos, nes prieš rungtynes Hegelman jau buvo pavietaškais juos, aišku, Šiauliai turėjo rungtynes atsargoj, tai ir dabar turi, bet turi jau vieną tašką ir pranašumą. Tai... Bet tos rungtynes vienas atsargoj, vienas suduvo kitos su Panevėžiu, tai taip, ta atsarga tokia, žinai, tie klausimas, koks dabar Panevėžys bus, žinai, kokios jų nuotaikos, kaip ten žiūrės, ir... nes rungtynė dar nemažai liko, 4, ne, ar 5, 4. Panevėžiui 4. Tai dar daug. Tai kaip jie čia vertins, ar duos kažkam dar jaunesnėm bėgiot, ar užbaigs ten su vos nerekordiniu taškų skaičium ir ten persvarą ten 15 taškų iki Žalgirio. Nu, įdomu, žinai, nes manau, kad visi kiti, ten Šiauliai, kas dar liko Kauno Žalgiris sužaisti, ar ten taip pat yra relegationo komandos, tai džiaugias, kad jau dabar užsitikrino Panevėžys ir gal gaus Panevėžį, kuris, nu, kaip pernai Žalgiris, kiek išvaistė taškų ir su Panevėžiu, ir su Kauno Žalgiriu, kuriuo ten su Šiauliaisgi ten 3-0 gavo. Taip. Tai kurių ten nuvargė nemotyvuoti ir panašiai, žinai, tai... Tai va, tiek apie šitas rungtynes ir tada... Šlapia tas... buvo dar pridėsiu. Žiūrovų pusės buvo labai šlapia. Labai šlapia. Šiaip nesustojo visas rungtynes lytai. Ne, ta prasme, supranti, bet tada tokiais momentais, kai šį sezoną tas oras dar lepino, va, supranti, kiek tas infrastruktūros klausimas yra opus. Ten pastogėlių daug žmonių buvo palindę, bet nu, su gerais norais ten nepririnksi daug. Mės žodžiu, ne apie tą patį čia. Ok, ir paskutinis akcentas, Panevėžys, reikėjo to taško vieno, kad užsitikrint čempionų titulą. Tą tašką Panevėžys Kauno LFF treniruočių centre prieš Hegelman paėmė. Nežinau, man tas pagrindinis akcentas, ką jau ir su Edgaru kalbėjom, tas visas fonas tampa čempionais tokiam stadione, kur lyja, šlapia, nu, lytų aišku visur, ir tam pačiam Dariaus ir Girėno stadione, kur apdovanojimas vyktų ar ne, vis tiek lytų ant galvos žaidėjam ir apdovanojantiem, bet pats vaizdas. Dabar galvoju, iš esmės
ir LFF stadione, nu, vaizdas nebūtų koks, ir 20-ais ten tušiam stadione nebuvo tas vaizdas, ne ką geresnis ten, kad ir oras gal toks buvo. Čia labiau tas gal yra žiūrovų klausimas, nu, namie būtų žaidę, gal būtų kiek kitaip, nes tikrai būtų su jie tų žmonių daug, kaip ir Marijampolė, kai 17-ais laimėjo, ten rekordinis lankomumas buvo to sezono, ir ten aš kaip pažiūrėjau šią nuotrauką, tai wow, utopija ten buvo tada, ten pilnas tas visas centrinė ir net kiek nepastogų kažkiek sėdėjo. Tai čia vat tas labiau klausimas, gal jeigu ir būtų panevežėtas vaizdas, būtų kitas, bet kuri komanda ten, nežinau, Vilniaus Žalgiris, Šiauliai ir Kauno Žalgiris įklomėtų iš vykos rungtynėse, pas nieką turbūt nebūtų toks vaizdas, jau čia toks wow, nu nesuvažiuotų ten 400 ten Žalgirio net fanų kažkur NFA ten žiūrėtų kaip kelia taurė, žinai, tai čia tas labiau, o kad ten tas NFA gardas didelis iš esmės nėra gražus, tai visi tą žinom, bet tiesiog nenuskylo Panevėžiui, kad va, tas istorinis titulas toje aplinkoj, kur nei privažiuos, nei oras patrauklus važiuot. Nu, ką padarysi, istorijos nuotraukos nuo nuguls tokios. Ir, bet ką ir kalbėjom, ir žinau, kad ir iš Panevėžio, nu, ta prasme, visą laiką yra tiksla, žinai, laimėti, nepralaimėti ir panašiai, bet žinau, kad pas Panevėžį ir pas žaidėjus ir pas administraciją buvo tokių minčių, nu, kad nebūtų gal nieko blogo čia neužsitikrint dar šiandien ir paskui jau užsitikrint Dariaus ir Girėno stadione, nes kitos rungtynės kaip tik prieš Kauno Žalgirį Dariaus ir Girėno stadione. Nu, tai čia jo, komentai, bet manau, finale visą laiką yra ne, tai geriausias savo stadioną, čia tam pustušiam Dariaus Girėno irgi ten ne tas vaibas, žinai. Bet manau, kad jau norėjo kiprašyti. Ir net atrodė, iš pradžių pažiūrėjus į startinę sudėtį, net ir atrodė taip, kad nu, gal čia šiandien net ir nelabai nori panežys laimėti, nes ant suolo Širvys, Remeikis, Sarpongas, kurie dabar paskutiniu metu nu, buvo kertiniai žaidėjai, aišku, Širvį galima suprast, po rinktinių pertraukos tikrai daug žaidęs, bet Remeikis, tas pats Sarpongas, tikrai ne. Ir antram kelinį iš esmės tose rungtynėse, kai šitus futbolininkus išleido į aikštę, tai Panevėžys iš esmės ir perėmė vėl iniciatyvą. Pirma rungtynių dalis tokia, sakyčiau, labiau buvo gal Hegelman komandai geresnė, o antram kelinį jau Panevėžys vėl atrodė kaip čempioniška komanda. Nu, aš asmeniškai rungtynę žiūrėjau, celebrationą tik įsijungiau, buvau užsiemęs kiek šeiminės reikalais. Tai, nu kaip, man taip, džiugu, kad nu, iš esmės tai permastai nublemba, kokį raną turėjo, kiek su rungtynių, kiek praleista įvarčių. Tai ir vėl nepraleido. Nu, kosmosas, ir tu pagalvoji, kad, nu, jo, džiugu, už tokius kolektyvus suburt, nu, nėra lengva. Čia toks retas atvejis, nu, Sūduva prie čia Burno sugebėjo, va čia dabar, nu, kosmosas kažkoks. Ir jeigu, va, tikrai, nu, žygiuos toliau, ten pergalėm kiek keturiom, nu, 93 taškai. Nu, wow, yra, wow, ta prasme, ir praleis toliau, jeigu ten su tais 12 įvarčių liks, diską. Tai vis dar 11 per 30 rungtynės. Šiaip, jeigu taip lendi detalė, žinai, nu ten, tarkim, čia apie tas rungtynės neturbūt daug ką kalbėti, vienas taškas yra šitose, bet Linas Klimavičius, ne, vat žaidėjas, kuris po Žalgirį iškeliavo į užsienį, ne, Bulgarijoje berods. Jo, tada grįžo Dainavoj, Sūduvoj, nu, sakykim, ta karjera taip plavinėjo, gal taip sakykime, kaip šnekėjom, kad Dainava padeda tas karjeras atsatyčia ne vienam žaidėjui. Žiūrėjus žaidėjas, va, ta prasme, savo tokios, nu, kaip ir ne paskutinių, bet į karjeros pabaigą, bam, va, vėl čempionas, vėl kitais metais čempionų lygos atranka, žinai. Nu, tokie, žinai, tada žiūri ten, kiek lietuvių pirmą kartą tapo čempionas, ten Širvys, ten Elijošius, Remeikis, 18 metų čempionas, kai pagalvoji, kiek yra lietuvių pražaidusių ir netapusių čempionais net. Tai žiūri daug tokių, nu, fainų dalykų iš tų žaidėjų, kuriem pavyko įgyvendinti, žinai, užsieniečiai, žinai, taps išvažiuos, bet lietuvių visiems, žinai, jiem yra kiek tas titulas, manau, sien labiau šildantis, kad tu tapai savo šalies čempionu. Tai, nu, ta prasme, reikia nusilenkti prieš Panevėžį už tokį čempionišką raną, už tai, kad pavyko sulipdyti kolektyvą, rast tokį trenerį, kuris užkūrė ir tas, žinai, ten, kur sakė, ar nori tapti čempionais, kur tas buvo ten pavasarį, ar kada, jo, norim. Ir nu toks, wow, žinai, kai finalė tampa čempionais. Kai visi išgirsta tą before it was, žinai. Mm-hmm. Tai spūdinga, tai nu, sėkmės didžiausias kitais metais čempionų lygos atrankoji, nu, ta prasme, tikrai nebus lengva. Gal man kiek apmaudu, kad negalės Panevėžį žaist. Tas man liūdniausia, kad čia kaip ir tas metas, kai tu galėtum burti bendruomenę, vėl sugražinti žmonės į stadioną, žinai, kad va, vėl Panevėžys fulės miestas, bet tu finalė
ten kiek 3 metus jie turėjo žaisti, nepanevežė visas atrankinės. Tai tas man abidniausiai iš tos visos sėkmės istorijos, kad tam pačiam pikė nusintų neišvežti ten, ar Kaune žais, ar Marijampolė, ten tūkstančių tų žmonių. Važiuos ten 6-5 autobusai, bet jeigu žaistų namie, aš manau, kad ten turbūt kalbėtume apie, nu, beveik pilną stadioną turbūt čempionų lygoj. Tai vat man to labiausiai gaila šitos visos sėkmės istorijos, tai... Tai sveikinu į Panevėžiui. Šiaip galima dar paminėti, kad sutikimas Panevėžiui, kiek sakė, apie 400 žmonių, ar ne, pasitiko prie... Tai va, apie ką kalbu, žinai, kad vat, pastatas šviečia, logo, futbolas mieste vėl, žinai, tai vat, tas labai gražu ir tas, nu, augina. Ta prasme, reikia tikėtis, kad užaugins ne taip kaip Marijampolį, kur lygiai taip pat ir išnyko, žinai, vat... Dabar kiek čia šį sezoną tie lankomumai svyravo, bet kai ten jau lygui daug ateidavo, tai dabar ir tų nebėra, žinai. Bet va tie dalykai visiems kažkokį impulsą aukti, vaikam eit labiau lankyti prideda. Tai. Tai va, tokia ta apžvalga, galima irgi paminėti, kad Transinvest irgi užsitikrino pagaliau čia nugalėtųjų titulą OptiBet pirmoje lygoje ir iškovojo jau teisę žaisti aukščiausiai mūsų šalies lygoje, tai irgi turbūt lauksim to jau oficialaus patvirtinimo, kad Transinvest žais. Lieka ten įdomumo dar nemažai ir pirmoje lygoje dėl kovo, antros vietos. Dėl antros vietos, nes ir ypatingai šitam ture pabarstė taškų ir Nevėžis, ir Bivonas, ir šiuo metu antroje minija. Vietoje yra Kretingos minija. Nu, kuri turbūt niekaip neįtų ten tą aukščiausią lygą. Jo, tai geriausia situacija turbūt kol kas yra Bivono. Jie turi vienu tašku mažiau už miniją ir turi rungtynę mažiau sužaidą. Tai, tai greičiausiai, nu, mano spėjimas būtų, kad Bivonas, nes antroji sezono pusėj pakeitė trenerį, žaidžia tikrai turbūt geriausią atkarpą visoj pirmoji lygoj ir ten vėlgi būtų įdomu pamatyti tas pereinamasias rungtynes. Aš dar biškį grįšiu prie Panevėžio, aš tai pamačiau, Hegelmanai kol kas yra vienintelė iš dviejų komandų, kuri iš Panevėžio 2 kart atėmė taškus. Tai Žalgiris lygiom ir pergalė ir Hegelmanai 2 kart lygiosim, iš esmės niekas kitas, o kas dar Žalgiris Šiauliai nepaminėjau, Šiauliai liko vienintelė komanda, kurios Vilniaus Žalgiris šiandien neįveikė. Visas įveikė bent kartą, o šita 3 lygiosios pralaimėjimas, tai irgi nu, toks įdomus faktas. O dėl pirmos lygos, taip, tenais dar kova dėl išlikimo lygoj tarp B komandų labai atkakli. Buvo labai įdomias rungtynės Transinvest Žalgiris B, ten kontributorių četas užsikūrė, tai net atsisukau ten tos raudono kortelių fiestas pažiūrėti. Tai apšalęs buvau veiksmų ten vykstančių ten, ta prasme, tiek nu, to konflikto, įtampos, kontakto, teisėjų, ten Kendišas vėl antrą raudoną, tai nežinau, po fanai irgi. Kitais metais nežais ten 10 rungtynių, nes jau 4 kiek buvo gavęs, 12. Dabar vėl tiesiog neraudona ten. Tai čia įdomu, kaip bus. Fofana gavo raudoną, nu, nežinau, toj vietoj taip yra veiksmas, pakartojimas ir tada raudona. Tai, nu, gali tik interpretuoti, kas ten buvo per tą pakartojimą. Už ką tą raudoną, nes net panašu, kad nieks nesuprato. Kendišo raudoną ten visiškai pelnytai suprantu, buvo jau už tas eilinės emocijas, bet tiesiog pratrūko, nes ten gavos antras epizodas, kur nunešė žaidėją, baudos aikšteliai ir nič nieko. Ta prasme, kokios reakcijos žaidžiam, tai ten ir Vareika gavo geltoną, mačiau ir ten ir tas žaidėjas, kurį nuskynė, ten atrodė, kad nu, lemba, ten teisėjai nežinau, ką padarys, tai labai įdomios rungtynės buvo. O žinant, kad ten Žalgiriui buvo nu, svarbu išlaikyti vietą, tai labai lemiančios rungtynės buvo, tai finalė 9 užbaigė tas rungtynės, bet Transinvestam nepavyko dar ten iškovoti pergalės ir užsitvirtinti. Vienu žodžiu. Nu, daug tai užsitvirtino jo, kitose. 4-1 Babrunga, tai daug dar įdomybių tenais ir visko dar gali būti. Tai va, šiaip labai įdomu, kas ta, žinai, antra komanda, kuri peržaidinės. Sakau, Bivonas, Nevėžis, Minija. Trys pretendentai. Nu, neužilgo paaiškės. Aš suprantu, Bivonas turėtų norą į tą, ne? Kaip mes iš su Margevičius, kaip pas mus taip, buvo. Taip, tikrai. Jie kaip išreiškia, kad tikslas, tai jeigu jie eitų, jie... Tai kur jie sakė, Kaune žaisto, ne? Jie Kauno yra? Ar... Nu, taip. Ar jie visai gina? Ne, Kauno. Tai va, tokia šiandien
podcasto pabaiga. Dar kartą padėka visiems mūsų kontributoriam. Taip. Kas dar neprisijungėt, prisijunkit, nes jau artėja tas metas, kai vėl turėsim informacijos ir apie perėjimus. Jau Jaras jau vieną porciją spėjo ir paserviruot mūsų prenumeratorių grupėje apie Žalgirio žaidėjų situaciją ir galimus pokyčius. Tai su laiku tų dalykų vis daugės. Tadas dar kartą pakartos, kad pasiskraidinkit YouTube'e ir nu, šiaip podcasto kanalą. Jo, podcasto kanalą YouTube'e ir bendrai apžalginės, kaip žinot, mes laik tarp sezonių ilsimės, nes nėra ten ką daug šnekėti, bet kontributoriai turi netoliau gaus. Toliau gaus, tai tie, kas nesat, tai vat, puikiai galimybė tap, nes tarp sezonių kažkiek tos informacijos gausi tiek video formatu, tiek ne video daugiau, tai welcome. Prisijunkit, laukiam. Jo, ir kas dar šią savaitę A-lygos nukeltų rungtynių bus keletas sužaista. Panevėžys Kauno Žalgiris, Sūduva Šiauliai laukia. Jau rytoj įrašinėjom šiandien antradienis, tai jau rytoj trečiadienį šitos rungtynės. Bus šią savaitę ir kiti tie mačai Kauno Žalgiris Hegelman kur nukelta, Šiauliai Panevėžys irgi kur nukelta, tai tų rungtynių tikrai netrūksta. Taip pat Kauno sporto haliai futsal čempionų lyga. Moterų rinktinę penktadienį LFF stadione, tai kas turit galimybę visur irgi apsilankykit. Na, o mes šiandien su jumis atsisveikinam ir ačiū visiems žiūrėjusiems. Iki. Iki. Su gerom. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.